yra naujamiesti šunų žudikas. Aš nesu senamiesčio šunų žudikas. Kisleki, kada lipsi į sceną? Aš kaip pripysas būna, aš ginčyti žiauriai mėgstu. Tik... Minutės su Kisleku 500 eurų. Gerimas, tu kuo daugiau eina į džimą, jis tuo labiau nemėgsta savęs. Gal tau nereikia į džimą? Jūs matote, Kisleka visiškai kitokį žmogų, Kisleko vertybės visiškai kitokias. Viskas, ką... Ai, bet... Aš nemėgstu žmonių, kurie uždirba ir turi hobį. Gerai, aš noriu visų pirma padaryti tokį pareiškimą, aš noriu pasveikinti visą žmonių rasę. Aš noriu pasveikinti visus žiūrinčius visą žmonių rasę. Mes esam dominuojanti rasė, nes vakar mes pasiekėme 8 milijardų populiacijos skaičių. Tai šauniai padirbėta visiems, pasiplojam savo, nes mes esam vis dar dominuojanti rūšė. 8 milijardai, čia rimtai taip yra? 8 milijardai mūsų yra. Antroji vietoj pagaudome... Pusė vien jaučia, ne? Nu, koks pusantro milijardo jaučiu. Ok, pusantro milijardo. Bet jau bus iki 2100 metų, jau bus tik 400 milijonų. Lygia žmonių? Ne, ne. Kitą savaitę gali būti, kad jau bus lygia. Kodėl? Nes, nu, demografinė krizė, ekonominė krizė. A, aš gal kad nesakys, euro savarys dar, vis tik miršta labai grint. Nemato, kur važiuoti, blei. Žiūrėjau, ramėjau, kad tai pasakėjai. Mm-hmm. Žymėk šitą, ar žymėk. Žymėk. Ne, ne, čia gidornas. Na, gerai, plama, reikia įsijausti. Surimtėjom. Ne, rimtai, bus 8 milijardai yra. Aš žinai, kas antroji vietoj yra, myliai, po mūsų? Antroji po lietuvių ar po apskritai žmonių? Ne, lietuvių nėra 8 milijardai. Po visas mūsų rūšies. Gerai, pirmoji vietoj kinai. Azijiečiai, pirmoji vietoj. Azijiečiai. Ne. Po mūsų žmonių rūšies, kas kitas eina, kokia... Tu neskaitai kaip žmonių azijiečiai. Aš skaitau, aš ne taip išgirdau. Po žmonių antroji vietoj eina beždžionės. Skruzdės. Gal tarakonai. Skruzdėlių yra labai daug, jų masė net, jeigu sudėtume į vieną, būtų daugiau net negu 8 milijardai žmonių. Skruzdės iš tikrųjų yra viena, nu, antra pagal dominavimą. Pla, ką daro skruzdės, jis naudą neša? Stato viską, vaikšto daug, jų yra kaip pamyžą nudegina. Bet šiaip naudos visiškai jokios nėra iš jų. Aš jau čia gudintų skruzdės, mes išsiaiškintume kokį. Mes nejaustume. Man atrodo, jaustume, jų labai daug yra. Jaustas, kad skruzdžių nebėra? Kažkas būtų. Skruzdžių nebūtų, ten neišėtų lėktuvų skraidyti. Kažkas tokia, čia ta ekosistema yra tiek surušta, kad skruzdžių nebėra. Jau kažkėl statelis, statelis nebėra. Mes augom skruzdės, skruzdė augo lėktuvą ir viskas, žinai, paskui ciklas susigadina. O kaip manai, kiek buvo emilijų žmonių? Prieš kokį 100 metų, kiek buvo populiacija? Na, štuka 900-ieji koks. Štuka 900-ieji. Lemba turėjo mažiau būti daug mažiau žmonių, nes karas antras pasaulinis buvo, man rodas. Tai čia dar biškį anksčiau. Dar anksčiau ne, buvo. Ne, kam toks? tu su savo žiniom, tu jį tai jisai... Na, tai kada karas buvo, ką išneka, žiūrėk, kada nachui nustojo su Rusijos problemas visas būti, kada mūsų protėvis trėmė nachui? Prieš Ibaną 100 metų, 1900-ais. Tai kas tada buvo, ne karas buvo tada? Nu jo, šiaip. Tai buvo karas Ibanas. Esi girdėjęs, sakyk, spaudos draudimas. Spaudos draudimas, tai buvo Lietuvoje, buvo varpas uždraustas. Buvo uždraustas varpas. Varpų bažnyčiose varpų nebuvo. Buvo, ne, ir laikraštis varpas. No. Ir buvo uždrausta visa lietuviška literatūra. Rusija uždraudė visam pasaulyje, kad negalėtų lietuvių dalykų būti. A tai kaip manai, kiek buvo žmonių 1900 metais? Ne. Yeah. 6 milijardai. Ne, 5. 5, gerai. 5 milijardai, sakau. Taip, toks spėjimas. Nes per karą nieks nesipysta. Nes per karą nesikruša žmonės. Nes daug įtampą nesprėsa. Nu, kam krūštis, jeigu blėt ant minus, užlipsi, na, koj nebetarėsi. Nėra, kad labai suklydai, tik nu, to didelis skirtumas nuo 2 ir 5 yra, tarkim. Tai 2 milijardai buvo. Žmonių. 2 milijardai žmonių buvo prieš 100 metų. Prieš 100 metų 2 milijardai? Taip, visi dabar tie krūšasi. Tai 6 milijonai pakyla. 6 milijardai. 6 milijardai per 120 metų, 122 metų. 5 buvo, kai mes gimėm realiai. 95-ais, 4-ais. A kas čia krūšasi tiek, na? Aš spėjau čia tos mažiau įsipaisi, nu, tos valstybės, kur prezervatyvai nelabai lengvai prieinami. Čia tos krūšas, nes lietuviai tai tikrai negalėjo tiek krūštis. Mums daug nėra. Gal iš gerą gyvenimą, šiaip gal žmonės labiau gali savo leisti turėti vaikų ir panašiai. Penicilinas atsirado, tai žmonės ilgiau gyvena. Jo, jie dar neišmiršta. Antibiotikai atsirado.
Blė, antibiotikai. Jo, vaisai labai gerai padeda. Čia penicilinas jaučia nu viską praktiškai. Mano senelis sirgo labai stipriai, kai jam buvo 7-8 metukai. Mm-hmm. Ir senelis, nu jo tėvas, pardavė paskutinį žirgą. Dėl senelio? Dėl mano senelio, jo. Kad vaisus nupirko? Jo, kad vaisus nupirko. Nu, ir davė kažkokį tai antpulę. Ir jam tipo suleido šikną ir pasveiko. Ui, tu kas ten buvo įdomu. Da, nežinau, šiaip yra žinoma, kad vieną geriausią mediciną turi. Jo, šiaip rimtai. Nu, neturi geros medicinos Romai, ten gal Romas mane. Teorija, kad... Nežinau, jisai vartoja žodį. Yra teorija, kad prasidėjo nuo indų, kai indai emigravo, indai turi pasižymėję yra mediciną, tai gali būti. Bet kad indai tarp šūdų savo maudas, kad tu šnekina. Indai kūra karvių šūdus valgo, nes jiems šventas gyvūnas yra. Nu, ja, jie turi skurdo, bet turi ir na, normalių žmonių viskas. Nėra viskas taip, žinai, juoda ir balta, nėra, kad visai Indija šūdose yra, aš nežinau, kaip jis vaizduoja. Ne, bet aš tai žiūrėjau dokumentai, kad tai panašiai atrodė, žinai. Tu galvoji, kad nuleidi vandenį, viskas Indija. Tenais, jie šika laukė. Jie šika laukė. Jie rodo tau dalykus, kurie tau įdomus. Man neįdomu bus, kaip jie vaikšto laimingi su šeima parke, žinai, tau rodo, nėra kaip jie šika į upę. Nėra parko. Yra Indija tikrai parkai. Indija yra šūdų erdvės. Aš mačiau vieną video, kur vienas berniukas tiesiog ėjo, šiek tiek staptelio, pašiko vidurį gatvės ir tiesiog ėjo ir pradingo žmonyse. Išnyko. Žinot, kad Indija yra viena iš nedaugelio šalių pasaulyje, kur yra bačkų vaikai. A, jo. Jis yra bačkų vaikas. Marinuoja vaikus, kad darbą turėtų. Vaiką augina bačkoj, kad susuktų kojytės ir rankytės ir kad tada žiauri daug galėtų elgetauti, nes vykia daug pinigų gauti. Taip. Iš turistų, eik tu. Lankstumą jo gerina. Gal ir pohui bačkos vaiką turėti, iš tikrųjų yra. Nu, aš nežinau. Vapkį gali pasidaryti. Lietuvoje įdomu, yra bačkos vaikų? Gerai, Emilija, kaip manai, kiek žmonių buvo prieš... 100 milijonų metų. 100 milijonų metų. Kiek debilas tu? Kaip? Debilas tu? Ką? Debilas, kodėl patavo? Gerai, kada planeta... Nebuvo žmonių prieš 100 milijonų metų. O gerai, kada planeta susikūrė? Prieš 100... Nu, ne prieš 100, gal seniau biški. Seniau planeta seniau nei prieš 100 milijonų metų? Nu, pala, pagalvojam. Paskaičiuok, kiek 100 milijonų metų. Pa, Kristus, ne, kai Kristus gimė, viskas buvo normaliai, susiformavus buvo žemė. Prieš Kristų dinozaurai. Prieš dinozaurą. Pala, sorry, o kiek buvo tarp dinozaurų ir Kristaus maždaug metų? Nu, blėt, nu, žodžiu, žiūrėk, aš galiu viską nuo pat pradžių paaiškinti. Žemė susiformavo, nes buvo Big Bang, bum, atsirado žemė, tada atsirado dinozaurai. Po poras metų, ne? Jo, atsirado, pradžių buvo tos božgalviai, tada nuo božgalvių kažkie ropliai, tada tos roplys eina, vis didėja mutuoja, į kažkį didesnį roplį, kuriuo ant keturių bėga, ir tas dar ropuoja, ir tada būmi dinozaurą. 6-7 metai. Nedaug tenais, aš nemanau, kad daug tas laiko užimė. Nu, kaip žmogus auktų, nu, kiek tu susiformuoji, tu gimsti, būni kūdikis, tu būna 0 metų, tu būni saugęs, tu būna koks 20 metų, pilnai susiformavęs. Kiek tu yra metų? Man 25. Bet taip vat jau atrodė tokio ūgio ir tokio dydžio, kiek tu buvo metų, kai taip atrodė? 19. 19 metų. Jau. Tai 19 metų, kol dinozauras užauks. Normaliai, iš božgalio nafiki. Gerai, bum, sprogimas, bing tada bangas. Tada bum, sprogimas. 19 metų yra dinozauras. Kas toliau? Jo, yra dinozauras, bum, meteoritas atvara, kročiai, išluoja absoliučiai visus dinozaurus, ledynmetis. Ir kai, tada Kristus. Kai mirė dinozaurai visi, atsirado tie ledyno žmonės užmė visą žemę. White Walkeriai? Ne, nu tie, kaip tie kurva, homo sapiens. Ai. Homo sapiens. Iš kur jie tie? Tie homo sapiens iš kur? Jo, iš beždžionių. Ką beždžionės visą laiką ta veikia, kai buvo dinozaurai? Slėpėsi jam, nes žiūri dinozaurai. Bijoja dinozaurai. Medžiuose buvo. Jo, nes dinozaurai bijoja belė kaip. O kiek laiką maždaug iš beždžionės į žmogų? Iš beždžionės į žmogų? Kiek tų metų, kada pilnus susiformavau? Nu, kai 19 metų. 19 metų, okei. Okay. 19 metų, kol aš į banos kūdikėlę beždžionės pavirsi vyrą. Gimė beždžionė ir tada taip auga, pabiškė ir... Nu, auga vyrą. Nu, auga, blėt, normalų vyrą, blėt. Okay. Tai kad pradžioj kaip Ramanauskas atrodėdavo tas beždžionės, tokios be kailio, nacho, be plaukų. Okay. O kodėl kai kurios beždžionės, kurios dabar va, gimsta zoologijos sodijos, netampa žmonėms? Čia yra atsilikę vyrai. Atsilikę? Čia yra pirma rūšis. Aha.
Beždžionė būtė, ne? Beždžionė yra atsilikęs vyras. Atsilikęs. Beždžionė yra, nežinau, 70% lietuvių. Okay. Ir atsilikęs. Okay, okay. Jeigu uždėtum kailį, tai būtų beždžionė. Jo, jo, savaitę barzos nesiskūstų, duok bananą, nafik, dėkim narvą, blėt. Ir tegul žmonės žiūri, blėt, už 10 dolerį į valandą. Okay, okay. Žinai, myli, kad kažkita buvo tiesiog du žmonės. Nu, turėjo kažko prasidėti. Domas ir Jeva buvo. Ai, tiksli, blėt, nu, praleidė Domą ir Jeva. Vietą, eik tu nahui. Tai susimaišiau. Buodinas, buvo sprogimas, bum, žemė, buožgalvis, dinozauras. Tada meteoritas, po meteorito atsirado Domas ir Jeva. Po meteorito Domas. Kurie buvo beždžionės. Ką? Kurie buvo beždžionės. Ne, ne, jie nebuvo beždžionė. Jie nebuvo beždžionė. Ai, okay. Nuo jų jie padėjo Jėzui Kristui kurti žemę. Da, Dievui kurti žemę, nes ne Jėzus Kristas kūrė žemę, o Dievas kūrė žemę. Jie padėjo kurti žemę, Adomas blėt suvalgė tą obalį į baną, tada juos abudu nutrėmė į pragarą Jėzus ir tiesiog paleido nafik beždžionės. Mhm. Nu, yra netikslumų truputį, bet šiaip tai, nu... Gal lieka tik ginčytis, kaip sakant. Mes įrodyti, dar dabar mutuojam, aš turiu tokią teoriją, kad mes dabar, kad dabar viskas kartuojasi. Mm. Evoliucijos ciklas tęsiasi. Tai laiko klausimas, kada mes dar permatuosime kažką, kad atsiras dar kažkiek geresnį negu mes. Kaip manai atrodysim mes ateity, nes tarkim... Nebus trūkumo visų. Mes būsim tobulą žmogaus formą, tai žmogus, bet trūkumo. Be jokių fizinių trūkumo. Tai jokių ataugų kažkokių nereikalingų, pavyzdžiui, ten ausis, tarkim, nafik, nebus tobulam žmogus, neturės šitų atsikišimų, tiesiog bus skylės galvoj. Nes bet realiai... mes turėtume fiziškai atsilikti, nes jeigu viskas technologijas, jeigu jis, kur pavyzdžiui yra tie aploni žmogeliukai ateiviai portretuojami su dideliom galvom, dideliom akim, tai jie tokie bet tapo... Čia fake yra, taip ateiviai netrodo. Taip netrodo, netrodo. Bet jie, jie tiesiog telepatiškai šneka, jiem nebereikia nieko kilnoti, tai jie tokie labai kūdė. Čia yra teliko išmislas, kad ateivi. O nemanai, kad žmogus, kuris aprašė, vat, kuris nu, sukonstravo tą ateivį, tai patrodyt, kad jisai logiškai bandė nuspręsti, kaip pirmas patrodyt. Dalykas, tu niekada nepasakytum, tu niekada gyvenime nepasakytum, kad tu jeigu tu pamatytum ateivį, tu niekada nepagalvotum, kad čia yra ateivis. Mes ateivių tūkstančius matėm. Aš gal vakar mačiau 5 ateivius, nahu. Tu manai, kad jie tarp mūsų dabar. Tu matėjai gal 20 ateivių. Ateivių tarp mūsų yra. Ateivių yra... Nu, yra tokia teorija. Yra jo, tokia jo. Teorija. Koks ateivis? Kodėl būtent šitą... Koks ateivis norėtų... Gali būt, kad Elijus Martinenko yra ateivis. Įmanoma? Nu jo, jis įdaro viską, ką darytų normalų žmogus, tik tas biški ne taip. Mm. Jis, pavyzdžiui, nori apsimeta, kad kepasi maistą, bet jis tiesiog namus sudegina savo. Jis dar nežino tų funkcijų normaliai, kokią žmogus turėtų atlikti. Jis susiranda žmoną, apsiveršiuoja vaikų, bet tada ją palieka, nahu, tiesiog ir prašo išmaldus. Jis nežinojo, kad žmonės pasilieka ir toliau augina. Jo, kad jis yra beveik integravosi visuomenę, bet dar ne visai. Supratom. Ir jie tas kūnas jau matos, kad jis net nepatvarus yra. Jis, žinai, kai pas jį yra žmogaus kūno prototipas, jisai sukūrė tą savo, jie visi ten toj aukščiausios inžinierijos laboratorijai, kūrė tą žmogaus kūną, tą savo... Ir buvo bagų. Ir buvo bagų, pavyzdžiui, kad va, sukūrė kad, kūną, atrodo viskas gerai, bum, akis iškrenta. Ir kad cukraus netoleruoja ateivį. Cukraus netoleruoja ateivį. Ai, rimtai čia ateivį didžiausias nuodas cukrus yra. Aha. Didžiausias nuodas cukrus. Jo, akis iškrenta, tenais, nežinau, viskia dalykai. Nesupranta, kaip valdžia veikia, pavyzdžiui, dar ateivėje nežino, kaip veikia valdžia. Nes jeigu Elijus tikrai būtų žmogus, jisai paprašytų valdžios, kad jam duotų tą debeto aparatą ir jis tiesiog už tos pinigus ir pirktų tą debeto aparatą, bet jis yra ateivis, jis nesupranta, kaip veikia visuomenė, tai jis paprašė valdžios tų pinigų ir jis tiesiog išleido jis šiaip savo nafiką ant kazinkį. Na dar kažkur tai. Nu, jis kaip ir žmogus, bet dar ne visai, nepilnai tenais yra. Bet dar kokį 10 metų jis jau pilnai. Mhm. Jau galės keptis maistą namuose be pasiekmių. Tai Elijus Martinenko yra ateivis. Black Friday! Black Friday – didžiausi išpardavimai metuose, kurių nevalia praleisti. Daug parduotuvių Lietuvoje reklamuojasi ir skelbia apie juodą į penktadienį, bet dažnai tai būna tik rinkodaros triukas, o tikrų išpardavimų nebūna. Tikri Black Friday išpardavimai tik Amerikoje. Labai paprastai tuos išpardavimus pasiekti galima su šipsy pagalba. Išsirinkate norimas prekes JAV elektroninėse parduotuvėse ir užpildote užklausos formą shipzy.com puslapyje. Gaunate galutinės kainos pasiūlymą, kurį beliks jį apmokėti ir laukti prekių. Dėl visų muito ir importo mokesčių nereikia sukti galvos, nes jie jau įskaičiuoti į galutinę kainą. O ir milžiniškos eilėse nereikia stovėti valandų valandas. Kaip stovi amerikiečiai, kad sulauktų progos kažką pigiau nusipirkti ar susitikti
susimušti dėl pigesnio MacBook'o. Jei nežinote, ko ir kur ieškoti, Shipzy turi apsipirkimo zonos skiltį, kurioje jų specialistai yra atrinkę ir pateikę šiuo metu JAV elektroninėse parduotuvėse geriausius vykstančius pasiūlymus. Su jau paskaičiuota galutinė kaina. Užsisakius dabar, dar spėsite gauti prekes iki kalėdų. Jingle bell, jingle bell, jingle... Tad, jei norite nustebinti draugus ir šeimą kažkuo įdomesniu, kvepiančiu Ameriką, tik dabar tą progą pasinaudokit Black Friday pasiūlymais Amerikoje su Shipzy. Hey, su nuolaidos kodu RIFAS net 2 savaites gausite nemokamą pristatymą į namus ir paštomatus. Ką? Black Friday? Wow! Oh my god, kokios kainos! Juodasis penktadienis! Akcija, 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 akcija! Perku, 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 perku! Taip! Wow, Shipzy! O tarkim, jeigu dabar įvyktų, nu, dabar tie šūviai į Lenkijos pusę ir taip toliau, jeigu įvyktų nuclear holokaustas ir mūsų liktų tik toj ten koksai, nežinau, 10 000 žmonių, kaip manai, Emili, kaip paveiktų tai, kad tu negalėtum eiti išorę, kad tu būtum užstrigęs tiesiog sklepuose. Tik 2 savaitės. Jo. Nu, pirmas dalykas, kris peržiūros. Kris peržiūras krenta. Krenta peržiūras, krenta žinomumas, kyla depresijos lygis. Ir... Čia apie save šneikia ir apie visą žmoniją. Aš vakar galėdamas slovai prieš eidamas smeguoti, mašiau planą. Jeigu, tarkim, prasidėtų ir mes esam ofise, kur mums reiktų bėgti ir ką daryti ir kiek laukti. Jo, mes turime šitą cokolinį ar koks tas žodis. Ne, čia chujovai yra. Čia blogai? Čia chujovai. Jei mes turim garažą. Čia yra mašinų garažas pa mums. A, čia bet čia reiks dalintis. Ne, tu čia gerai, kad yra garažas. Tai mes ten ir bėgtume. Ten bėgtume geriau, bet lemba. O jis neužgriūtų, ten ta plutelė tokia... Tu... Čia yra tikrai geriau negu nieko. Ir tada būtume ten 2 savaitės ir po 2 savaičių varytume čia į Pylimo gatvės policiją. Ten surinktume visus ginklus, tada varytume iki kokias, nežinau, parduotuvės iškotume, jeigu kokia nors dar būtų. Na, aš priklauso, kur nukris ta bomba. Bet iki parduotuvės surinktume viską, visus vežimus, tada iki vaistinės pasimtume vaistų ir tada iki kaimo pistume. O vyktų, na, bet nenori šį kaimą, aš galiu mieste pasilikti. Kaime nėra ką veikti. Ką tu manai? Kaime nėra pramogūna, ahui. Dėl ko žmonės iš kaimo bėga? Dėl ko žmonės bėga iš kaimų? Bet mieste bėgės Hanibalai žudyti, kurie norės tave suvalgyti. Nu, blėt, jo. Apala, nu, okay. O tai gerai, tarkim, Kyjeve dabar dar vyksta pramogas kažkokias, ar visiškai nėra? Yra ir gyvenimas. Viskas karna. Vyksta jo verda. Darda, ne? Mm. O tai sakau, na, čia tas pats. Bet čia tau nebomba užmės. Ne, bet čia nebus pastatų nieko, nebeiks ekonomika, bus tiesiog, kas su ginklu tas laimė. Bet, pavyzdžiui, Soho po žemė, Soho po žemė. Kas Soho? Soho po žemė. Soho yra cukonis. Soho liktų jau. Ai, Soho liktų jau. Būtų proga apsilankyti. Būtų puikiai proga gėdrą susimauti per atominį karą. Jeigu taminis karas pradėtų, tai jau čia taptum pilnu šmeilu. Jo, aš šmeilu tapčiau. Jo, jo, jo. Bet kokia nauda man. Tu nuvarytum iki vaistinės, prisivarytum ten tų moteriškų hormonų. Čia Soho, kas nežinot, gei klubas yra. Užsiugintum papus ir varytum... Ne, tu aš šimeilu, blėt, kaip šitas iki to daėja, nahui, kad aš nuo šimeilu porno žiūrėjimo, nuo to, kad jūs sakėt man, kad aš būsiu homoseksualas saugęs, dabar, kad aš ne vien tik, kad homoseksualas būsiu, aš dar ir transseksualas būsiu, pilnai konvertuosiu į moterį. Bet tu visada taip ir norėjai, čia visada ir buvo tavo planas. Šiaip, jeigu tu pasidomėtum, kaip tranzicija įvyksta tarp transseksualų ir panašiai, tai prasideda nuo to, kad vaikystėje užsideda savo mamos rūbus ir panašiai, kas nėra tau svetima. Vieną kartą gedrą susidėjau, blėt. Vieną kartą. Kiek jų epizodų eina šitas bytas, na? Visą gyvenimą. Visą gyvenimą į šitas bytas, ne dabar. Vieną kartą reikia gedrą susidėti. Čia kaip su raketom, na? Vieną mygtuką užtenka paspausti ir visam gyvenimui radėti, na, kažkurioje vietoje yra. Jo. Ką? Bet galėtume grįžti po tominę karą dar čionais? Nu, priklauso, kur buvome, kažkiek. Labai daug priklauso. Mm. Kiek reiktų laiko laukti po tominę karą, kad galėtum kontentą vėl pradėti daryti? Poras milijonų metų gal. Žiūrim, koks tavo kanalas. Porą milų metų, tu durnas. Ne, gal, bled, nežinau, kiek, bled, tūkstantį kokį. Po 1000 metų jau čia gal grįžti. Mm. Ble, bet mums toks būtų pizda, mes visiškai nenaudingi būtume per pasaulinį, per postapokaliptiniam pasaulį. Niekam, nieks nebūtų naudingas. Jo, beveik nieks nebūtų naudingas. Praeitie žvalgas, tas, kur daro kontentą, va, jis būtų naudingas. Jo, jisai būtų naudingas. Jisai jau būtų matęs tokių dalykų. Nu, tavo pana būtų naudinga,
ir jasaits, aš jau apgalvojau visą ofisą. Aš jau pagalvojau užduotis, ką mums reiktų daryti ir panašiai. Nes man pana užrašus gerai. Nes jinai medicinos studijoje, blėt, kurnas su užrašus rašo. Nu, nachui, pastai smegenis, išpisa man, blėt, su taim. Eik tu, nachui, nu, pastai smegenis riešto dydžio. Eik, tu, koks riešto, mano IQ, mano IQ, žinai, koks yra, aš dariau IQ testą, mano IQ šimta šiam. Eik tu, šimta šiam IQ mano, gerai darom IQ testą. Blėt, IQ testą? IQ testą. Pas mes blogis regėjimas. Man IQ yra didesnis negu jasaičio, aš dariausi nesėdį testą. Aš pasirodo pratingiausias komikas. Aš matau viską per kitą prizmę. Aš žiūri viską visai per kitos kampus, negu per tu žiūri. Ok, supratau. Tu žiūri meditiną, žiūri, blėti, užrašus, na. Na, ja. Nes kas, ar postapokaliptiniam pasaulyje galvoj nepadės užrašai, užrašų reikės labai daug. Reikės labai daug užrašų, bus vienas pagrindinių dalykų, nes nebebus kelias ženklų, bus viskas nušluota, kas vėl sudės ženklus, nahui. Kur eiti? Bus ženklai, kad žmonės surastų, kur yra mūsų komunity. Kaip vadinasi tas testas, kur darėjai, ten Facebook'e buvo jisai? Jo. Tašiam surinkau taškų. Tu gal paspaudėjai du as an a person. Jo, jo, jo. Ir darai kaip... Beeping galim tai, blėt, supik žmonės. Baig sakyt. Ai, bet galima sakyt. Pla, galima. Galim, galim. Yra tokia liga. Na, yra liga, galim, bet negali tyčiai. Negali juoktis iš jos. Aš nesityčiai jų, na, aš sakiau, kad aš... Tu žiauriai tyčiai. Na gerai. Žiauriai tyčiai. Gerai, nesityčiasi, na. Pizdėtis, nieko nebegalim sakyti šiais laikais. Visiškas yra, visiškas, kaip tas vadinasi dalykas? Nu, nu pasakys savo šimtą šiam IQ, pamanyti. Nu, Rusijai dabar yra. Visiškas, pasakykit, duokit žodį vieną pasakyti. Ne, pirmą raidę. Pirmą raidę. Cenzūra. Ai. Ne, bet net ne cenzūra, pala, dar yra kitas žodis. Oi, nu. Kleptokratija. Ne, ne, čia ne šitas. Visiškas, nu, kai tu neturi žodžio laisvės, kai Rusijai viskas yra sustiguota, sustringuota, per žinias visą kitą patį dalyką. Autokratija. Yra blokuojamas, bet koks pasisakymas, viskas yra ribojama. Cenzūra. Ne cenzūra, blėt, yra kitas žodis, nahui. Pats. Diktatūra. Bet tai kaip jisai ieška, atrodo, kad jisai kažkur būtų pametęs savo piniginę vėl ir toksai žiūri. Visu, kaip ta žodis yra, kebra, koks gerai, žodis? Nebežinau, cenzūra, bet ne tą norėjau pasakyti. Bet... O ką pasakyti, nu, pamanyk pagalvot. Tu blema šimtą šiam IQ turi, Emilį. Bet IQ, mano tėvas labai yra gerai pasakęs. IQ nėra, kai ant kiek tu žinai faktų, ar ant kiek tu ten protingas, ant knygų ar kažko. Eik. IQ yra, kaip tu gerai gaudaisi ir susitvarkai stresiniai situacijai. Ne stresiniai, tiesiog kai išmoksi naujus patternus. Kai išmoksi naujus patternus. Bet čia labai kitaip negu stresinė situacija, nes tarkim, Kobe Bryantas paskutinę sekundę galėdavo įmesti kamuolį, tai jo IQ turėtų būti labai aukštas, nes stresinė situacija yra. Bet kai malūnsparnis sprogo nesugebėjo įsigelbėti. Ką dar pavyzdžiui sakyti? Nu jo, pritruko IQ piloto atlidėjus. Reiškia, žemą IQ buvo. Na jie, debilų tik kamuolį. Nespėjo paternus. O kaip manai, kodėl jisai toksai vis tiek jo žemas IQ, gal kažkokie tai yra Kiti dalykai. Jūs jau žinot, link ko jūs einat. Link ko? Link cenzūras, na. Kodėl Lietuvoje tiek daug cenzūras? A tai dėl ko, manai, Kobe Bryantas, jisai vis tiek netoks protingas, kaip... Tarkim, koksai Larry Birdas arba Luka Doncic. Prieš Kobe Bryantą nieko neturi vienas geriausių žmonių, kurį pažinojau. Okay. Bet jisai šiaip, kas yra? Kas toksai? Kas yra Kobe Bryant? Bryant krepšininkas. Maladies. Aukštas krepšininkas, iš prusės įsilavinę žmogus. Be jis myrė, ne? Jo. Jis įmyrė malūnsparnį. Malūnsparnį myrė. Jo, jo, tai... Jis iškėlė galvą, aukštas buvo iškėlė galvą ir nukapojo galvą. Jo, jo, tai visiems linkėjimus tas visom šeimom... Čia viena fobija yra, vat, kaip sakei, kad lipti malūnsparnį, aš niekad nesu, bet atrodo, kad jeigu biškio aukščiau pakelsi galvą ir ištiškys arba pašokysi. Bet šiaip pagirtina, Emilį, kad nesusidirba, kai Antanas gaudė tavaus. Jau biški revairinė savo smegenis. Jo, jo, nu, aš tvardaus, nes aš žinau, kad yra Lietuvoje žiūri cenzūra. Nėra visiškai žodžio laisvės, viskas yra strigojama, viskas yra išrašoma, viskas yra lėpiama, tu yra pasakoma, ką sakyt, ir man užpiso, kad aš negaliu ką noriu sakyt per podcast. Man užpiso bijot, nahui, slėptis, tos bypus dėti visokius, kad aš negaliu sakyti, pažiūrėkite, kaip Amerikai, ką nori gali sakyti. Ne, visai man atrodo, jas cancel. Ne, ten dažiūrėjau, jokau. Ne, pas mus šiai geriau yra. Čia irgi pizda, nahui, išpiso mane. Kur daugiausiai žodžio laisvės šiaip įdomu yra? Man atrodo, kad mes visai viršų esam. Nu, tipo, pagal tos dalykų žiūrintą jo. Tipo, kad
kad ir žmonės neteisė, nes Amerikoje tu gali sakyti, bet žmonės nuteisė. Šiaip nėra tokio reitingo, yra Freedom Press, ten tie visi reitingai, ten Skandinavijoje aukšti ir panašiai, bet tokie, kur gali sakyti... Bet mes demokratai, bet mes esam demokratai. Mes demokratai esam? Mes demokratai šalis esam. Ką čia, kokie čia respublikonai? Ne, mes demokratai šalis esam. O demokratija, kas yra demokratijas, koks yra šūkis, žodžio laisvė virš viską. Visi lygus. Bet Lietuvoje yra tas įstatymas, kad jeigu tu kažką pažydi kažkieno orumą žodžiais, gali tave baudžiamojam atsakomybėm patraukti. Jūs rasi, ne? Jo, todėl mes negalime pedofilais bet ko vadinti. Žodžiu, yra tokia problema. Čia Discord'e aš šiaip skaičiau, bet nedarom čia Discord'o rubrikos, bet yra tokia problema. Bet žmonės skundės ir rašinėja, kad jau kelis epizodas nėra gyvačių kambarys. Tai džiaukitės, reiškia, Lietuvoje yra taika, nėra bifų. Ne, yra pilna bifų. Tai mes aptariam tas bifus. Bet dabar kartuojasi, dabar žiauriai su šūdais maišo Discord'e tą podcastą, panu, jau gal dvi savaitės nesustojus. Jo, bet jau mes šitą palėtėm. Jo, bet nėra nauja, taip, nėra kažkokių naujienų. Vis dar nesustojus. O tai kiek? Dabar jau jas asmeniškai puola, kad tenais žiūrki šlykščias tenais, tipo, kad žiauriai ten piktas, nafik, pasikėlusis. Pradžiai buvo taip, dabar ta, aš visą stebė to Odisėją, tai pradžiai prasidėtas podcastas, jis buvo trysia, dar buvo ta Jeva. Tai žiauri dūkna Jeva ir sakė, kad ta aistė ir gelminė žiauri maldėts yra. Tada išėjo Jeva, visi pradėjo dar labiau dūkinti tą Jeva, kad ten žiūrkė gerai, kad išėjo ir žiauri pradėjo girti aistė ir gelminė. Ir tada, kai jos paleido tą podcastą, kur dviesė, jos išleido du epizodus ir dabar Discord'e visi rašo, kad Jeva maldėts, o jos yra belekokas žiūrkės nafį, kad reiktų ten, kad Jeva gerai padarė, kad išėjo ir kad jos nahui, kad pamatė jų tikrą personažą, tikrasis jų asmenybės per podcastą. Ir dabar jų nekenčia, nesveikai. Blėt. O dėl ko tiksliai? Dėl, pavyzdžiui, prie prangos žiauri prisipisinėja, kad aistė nahui, kai mažas vaikas rengia su plačiais džinsais, Adidas ambas batais ir work jacket, ir rengia kaip puglys įsigimėlis, kur mados nesupranta, ir sakė, kad per tokias kipinai tos panas negali su aptemtais džinsais išeiti į miestą savo. What? Ką? Ir dėl to, kad aistė nešioja tos begi džinsus, tai negali išeiti su aptemtais džinsais. Čia neatleisinos klaidas yra. Ateit su kažkokio kitų mėgstinių, negu žmonės nori, čia yra neatleisino klaida. Jo. Bet kam jis mėgat, jinai gerai rengės. Jo, šiaip gerai. Prie jūsų batų buvo prisipysio čia, ar kas buvo? Jo, dabar buvo komentaras, sako, tie du iš šonų, tie du žasinai iš šonų, kurą užpysitas jūsų klumpės žiūrėt, blėt, kurą nusipirkit normalis batus, zaibalį jūs, blėt. Duhai ten šiaurit pagerti. Bet gerai, aš jaučiu, naičiau jo fotkę pažiūrėti ir jam čia tokias dvi venos per veidą, ir jisai salį prieš veidą. Ne, būtų tiesiog toks... Bet gerai, aš suprantu, Antanas turi tos tokius drastiškesnius batus, nes vis tiek jis yra mados ikona, tu rizikuoji, bet... Man tai labai rašygi, tai priskirčiau prie Lietuvos mados ikonų, tavo tie mėgstiniai visi vykis mane žiauriai užveda, maladės. Ačiū, bet, o Emily, nu to paprasti batai būna, kaip iškyba to batai, tu būtų su tais naikais senais, ne, kažkaip? Ne, aš buvau su tais work bootsais. Jo, jeigu tu buvai su work bootsais, tie iš tikrųjų ne vietų yra, tie sandėlio batai. Paprasti. Va, juodas batas ir kuo tiesiau, kad baigtųsi. Kad tu galėtum žiūrėti... Tai smailas batas? Kad tu galėtum kompasą uždėti ant jo. Tu turi žiūrėti, kad jisai būtų ir naudingas, ir kad tu galėtum į sesės vestuvės važiuoti. Visą laiką turi būti pasiruošęs į sesės vestuvės važiuoti. Aš jau galvoju, gal treningus reikia pradėti nešiot. Vėl. Vėl grąžinti... Tik tu man treningą, ne? Nori sugražinti forsus. Aha. Pamenat, forsus. Aš kalbu ne forsus. Forsai yra čiažantis treningais. Aš kalbu apsirenk kaip juododžiai, pavyzdžiui, rengės. Nu, tipo Nike, Fleece, tie ne... Nu, running tie... Visas baltas, tada džinsai visokie... Juodi, tiesiog Nike treningai aptemti. Viršus tas toks medžiaginis treningai. Timpos Nike juodas. Ten tie... Aš tik įvarau į ofisą, aš taip ir apsitinu su treningiam kelniam. Todėl ir su džinsais vaikštau, bet jo. Ne, dėl to tu su džinsais vaikštai, bet noriu pasakysi žmonėm, dėl ko. Nes jau ir saiziniai? Ne, nu, tu sakėjai pats, dėl ko, tu mesalį apšnekėjom šitą šimtą. Dėl ko? Kad patrako kojas yra kaip... Nu jo, nes jau ir patrako kojas yra tokias... Įsigimusios? Ne, įsigimus, jis atrodo, jis buvo neįgalus visą gyvenimą savo. Ne, aš sakiau, aš kai gimiau, aš iškritau iš savo mamos vaginas, man lūžo kojas nukritus ir man pirmus keturis metus nesugyjo jos. Tai tau yra pektus, iskavatus,
ekskavatorius ir dar... Arba, tai, bet tau čia tik taip sakė, tėvai, gali būt, kad tu buvai bačkos Bačkoj. Projektas. Jo, kad tu buvai tiesų bačkos projektas. Jis yra bačkos vaikas iš tikrųjų. Jo, bačkos vaikas. Aik tu nahai, dėl to jis ir jautinas nevalgo, nes karvės jiems šventų. Jo. Tas jindas iš tikrųjų. Ne, aš nenustepčiau, jeigu jis taip pasitrintų, špaklių nutrintų, jiems čia toks ir taškas yra, apgamas, net ne apgamas, įdegintas. Jo, įdegintas. Įdegintas, na, kad visą gyvenimą tašką turėtų. Eik, tu esi indas, pasirodo patrakai. Už smirdžiu kažkom jums pastoviai, ne? Kariu. Blemba, man mėgsimiausias prieskonis, koks nu, tai sakau, yra labai mėgstu kariu. O tavo tėvai tau neminėjo apie tavo protėvis, tėvai, jokie apie šeimą, kažko giliau labiau šaknimnės damiai? Ne, bet ten, šiaip, kad jūs apie Jėzų vis kažkokį minėt, yra dievų tūkstančiai, jūs žinojat, kad yra dievų tūkstančiai. A koks tavo dievas yra? Krišna. Krišna? Tai tu net ne indas, tu sektantas pasirodo. Čia net ne dievas, čia kažkokio bičiuko klyčka, ne? Jo, Krišna. Nežinau, bet ten daug rankų, daug kojų yra, trys Krišna. Pimpalai ir viską valdo. Bet tu turi tą kazaksaniečiką veidą biškį. Jo, ja, kaip turiu? Vanilą, jis savo vienilą. Čia vanilą šitą sakė. Jo. Bet ir tu biškį turi šitą. Jo. Tai kazacho, o tai per kur kas yra kazakstanas? Boratas? Nu toksai, ne. Geltona, ta spalva tokia geltona. Tokia pilkšva, arba pilkšva, arba geltona. Tai čia su kepenim blogai. Jo, atrodo, kad tas su kepenim blogai būtų. Neabsorbuotum jokių skryšių, kad tai, ką rūdo šlapimas būtų. Ta, žinai, tu atrodai kaip tu... Tu atrodo kinietis, bet nepilnai, nesusiformavęs kinietis. Tos akis kaip ir siaurėja, bet nepilnai. Toda kaip ir geltonėja, bet nepilnai. Tu toks nedabaigtas... Gali būt, kad tu turi Čingis Khaną. Atsiprašau žmonės dėl to. Jo. Nesiprašyk, jo, visi... Dabar įsižydė, kas įžiūrintis. Aš nežinau, mus gal daug žiūri, šiaip aziečių. Parašykite komentarus, norėčiau sužinot, ar mus juododžiai daug žiūri. Kas esat juododžiai, parašykite komentarus. Arba lietuvi, jo, jeigu yra lietuvių aziečių. Ne, būtinai, šiaip, if you're an English listener also, type in the comments if you're... Why would the English person would watch this podcast? Aš nežinau, šiaip yra man, po mano video, tai mama tėtė rašydavo žmonės, nieko nesuprantu, bet žiūri jokinga. Ausiniečiai žiedavo, mama tėtė, nieko nesuprantu, bet žiūri jokinga, kai tampaisi, like your movement. Oh, tai mane amerikonai žiedavo, ausiniečiai. Lietuviškai visiek rašydavo, ne? Ne, angliškai. Ai, angliškai? Jo. Okay. Jo, man žiedavo. Latvijai, latvijai, braliukai, I like your... Rimtai? Va tik duvo tie garsai visi. Aš jį būtų įdomu pasijungti Latvijų po YouTube'ą ir pažiūrėti. Latvijų YouTube'ą aš žiūrėjau. Šis labai daug apie benamius dokumentikų yra. Latvijai... Tai čia Mr. Mūnė visi kopi? Ne, bet jie tenais ne 24 valandas, tenais buvau benamis 3 metus. Ten gida geresni challenge'ai. Buvau benamis nuo tada, kai tėvai mane paliko ir vaikų namus. Ble, čia žiūrų challenge'ai, žiūrį komitį. Kad tu tiesiog taptum benami 10 metų dėl vieno video. Long term projektas. Oik tu, nahu. 20 metų projektas, ten heroino vartoja. Būtų priklausęs, jeigu Domas Raibys vėl grįžtų į komediją ir toksai, buvau benamis 5 metų. Dabar pasakosi. Tai jo, blėt, plak, kažką norėjau sakyti. Jo, tai jeigu juododžiai mus žiūrit, jeigu aziečiai mus žiūrit. Aziečiai, parašykit. Kas dar, ir mum įdomu, kiek mūsų bendruomenės yra kitataučiai. Jo, mergų patkestas, tai zibys, nepiskit proto. Jeigu nenorit, nežiūrėkit iš viso. Nesuprantu, kam žmonės žiūri, jeigu taip heitin. Aš nežinau, ar zibys, nes nelabai žiūrėjau. Bet nereikia heitinti žmonių daug rūbų. Jo, mergų podcastas vienas geriausių podcastų, jeigu man tas Katleris arba... Geriausias... Arba Rolas klausot, mergų podcastas yra, vis pakvieskit mane į podcastą, man reikia follower. Tai Rolo moteris jau nebėra tenais tam podcast'e. Tai ne to atsiprašinėjai. Na, tai vis tiek jie kartu tam pačiam tinklį yra, tai mergų podcastas žiūri geras, pakvieskit mane vėl te patys, aš padarysiu šou ir noriu follower. Gerai, jo, labai geras podcastas iš irgi, taip sakau. Jo. Aš tai rimtai žiūrėjau. Tu ir žiūrėjai? Jo. Man tai aš žiūrėjau, aš pasižiūriu tam stempus, ar bus parašta jaunieji komikos perspektyvus komikai, ar apie mane, šnekės, neradau, tai ir nežiūrėjau. Tai jeigu norit, kad pažiūrėčiau jūsų podcastą, pakalbėkite apie mane. Eik, tu nakui, ble. Man patinka, kiek tu atvirai kalbi apie savo ego. Tikrai yra išskirtinis dalykas. Čia nieko, čia tiesiog yra genetika. Čia yra genetika. Mano tėvas irgi mėgsta labai daug apie savį šnekėti. Tai čia narcisizmas. Čia aukščiausia lygio. Aš manau, kad čia yra tikrai ne narcisizmas ir čia nėra aukštas ego. Mhm. Čia yra arijaus genas, man atrodo, visi arijai tobulą. Okay, tai tu nacis. tu goji, kad arijas yra kitas žodis nuo nacio? Ne, man įdomu, ką jis mano, kai sako arijas. Arijų tauta ir... Arijas yra šviesių plaukų, mėlyno grino kraujo, mėlyno akių, šviesių plaukų, aukštas, žiauriai... Pavasą mėlynas kraujas teka per vienas? Nu, ale taip sako, nu, tipo tyras kraujas. Mano kraujas jums nei vienam netiktų.
Mano kraujas patrakui to labiau netiktų, jis Kazachas Ibanas, blėt. Jis gautų mano kraujo perpilimą, jis numirtų sudžiūtų. Ne, bet Antanas labiau atsitinka šitą apibūdinimą. Vėl tu, kodėl jis labiau arės, negu aš? Tavo garbanoti plaukai, tu juododis. Aš netant... Blė, tavo praukai garbanoti ir nozės kaip bulvė, nachui. Aš net neturiu antakio, aš esu pats šviesiausias žmogus, koks tai gali būti. Už mane šviesesnių žmonių nėra. Bet ariui plaukai negarbanoti nebūna. Garbanoti, kaip ir nosis tavo didelė. Blondinų garbanoti, čia yra labai sveikas arijos veidas. Bet jie mėlynas kraujas 100%. Na. Tu turi arijos bruožų, bet tu ir turi gyvulinės kilmės bruožų. Žinau, kad pas tave tikrai yra tavo kažkuria tai močiutė tikrai yra pisės Čingis Hanas. Aš tau garantuoju. Kažkuria iš tavo močiučių tikrai... Aš irgi pasiau Kazachas. O, ja, nu ne, tu mažiau, tu mažiau. Aš jums pasakysiu taip, jūs mano buvo arijai esat. O, geras, prakai. Aš... Mano buvo arijai. Nori būti arijų. Koks keistas podcastas, kur du bišai tiesiog jo ginčias, kad... kuris labiau arijas yra. Du blandinai ginčias, kuris labiau arijas yra. Čia buvo German cast. Aš German cast'as. Patikslint, aš nesu arijas ir nenorėčiau niekad būti. Bet jūs abu man arijai esat. Bet šiaip ir nėra gerai arijai būti jau. Čia, nu, tipo, šiaip. Čia laikiniai visuomeniai. Tiesiog visuomenį... nesvarbu. Nesvarbu? Tiesiog čia... Ne, nu, bet tada galvoja, kad tu nacis žmonės, rimtai. Tau nieks neskydavo, kad tu nacis. Ne, aš su nacijais buvau visą laiką, tai man nieks nesakyti. Ai, tiksliai, jo, tu gybui, ne, nacijais kažkada. Antanas pasirodo ne vien tik, Antano tėvai buvo ne vien tik multimilinieris. Čia iškirp šitą. Ok, sorry, nebesaky daugiau, kad multimilinieris, blėt. Ne, kad nacijais. Ai, kad nacijais. Atikoja, kad jam tas žiobą. Aš noriu sakyti, tavo tėvai ne nacijų bendruomenį priklausė. Na gerai, palik tada, nes čia jokingai gavos, nes tu galvoji, kad man yra žiūrėjau bus multimilinieris. Kad tu turtingas. Ką, palauk, dar norėjau sakyti. Ai, o iš kokios tu genties lietuvių? Baltų genties. Kokios genties, baltų? Mhm. Balčiausių. Tu iš balčiausių genties? Bet nėra tokias genties iš viso. Aš baltasis baltas. Tu baltasis baltas. Aš iš visų baltų, kai būdavo visi baltai, man tėvai, mano genties buvo balčiausi. Bet tokias nėra genties. Nėra. Istoriškai nesat pripažinti. O gerai, pavardį genties pasakysiu. Žinai kažkiek pats ar ne? Jo, nu aš pavyzdžiui, jotvingai yra. Jotvingai? Jo. Nepatinka man jo. Nepatinka kuršiai. Kuršiai, jo. Aš esu iš kuršių. Tu kuršis? Ja. Aš irgi kuršis. Bet tu kodėl, bet iš kur tavo giminė yra, iš kokio Lietuvos regiono? Iš Aukštaitijos regiono. Tai ne, tu esi Kazachas ar kitą. Tu, tipo Kazachai, siautė Kazachai Aukštaitijos regione, ja, pasakyti. Ja. Eik tu, nach, bet negali būt. Nu, nes labai yra daug žmonių su didelėm išmeram kojų, tai ten nelabai Kazachų brožas. Reiktų pasidaryti man tą testą, jaučiu. Esat kas darėsi genetikos testą? Ne, aš esu giminės medžio testą, nu mano šeima yra. Kas per giminės medis tavo? Iki kur? Vien lietuviai. Vien lietuviai? Absoliučiai. Tai grynas lietuvis. Aš visą laiką sakiau, tai čia tiesa buvo tas mano bitas, kad tikrų tikriausiai lietuvis. O tenai iš kraujomaišą parodo? Ne, bet jau 100% kraujomaišą yra. Ne. Aš neįmanoma, ten vienam kaime, ten tam kaime 100 žmonių būdavo. Tai, čia kaip į Airiją nuvarai ir visi vienodai atrodo, ten ta sala, žinai, mažai yra ir... Ble, pas mane jau čia nebuvo kraujomaišas, jis mano šeimoje visi mylėtis labai mėgdavo. Oi, tai, ne, tai kaip tik labai daug. Ne, tarp šeimos narių, kaip suprasit. Su kitais žmonėm. Ne, pat, ar kitais, tu? Per giminės balius su kitais. Ne, pas tai jau čia kraujomaišą dar 20 amžiaus pabaigoje buvo. Dar netokia tolima pas tai kraujomaišą. Ble, ne, pas mane jau čia nebuvo. Aš, ble, aš... Ne, geltonų, tu turi geltonų akių sindromą. Čia yra labai didelis... Gilberto sindromas. Žiulio Verno sindromas. Žiulio Verno. Arba Gilberto. Arba Gilberto sindromas. Kaip čia vadinsi, tai nepagadinsi. Abu atrado tą sindromą ir ginčijos atrodo, kas pasims. jo, buvo Gilbertas ir Žiulio Verno. jo. Šiaip kamaliai, regbė kamaliai Gilbert žiūri geriai. Ne, Emilis turi Gilberto sindromą, kuriam akis geltonoja. Mano kepenis, aš gan noriu papasakyti. Tai yra incesto požymis, bet jisai visą iš pat pradžių galvoja, kad čia yra Žiulio Verno sindromas. Mes jį buvome kalbėję, kad čia Žiulio Verno nesikeliaudo aplink pasaulį. Oliverio nuotykiai, tas, kur pas neužugas į salas vadėjo. Pas jį kaip tik nekeliaudo, pas jį labai koncentruotai vienoje vietoje visi būdavo. Tai kodėl pasai geltonas akis? Nes kepenis bilirubino neskaido pilnai. Toks yra dalykas tarp kepenų ir jis pilnai jo neišskaido. Ką tu turi prie hemoglobiną? Ne hemoglobinas. Homoglobina? Bilirubinas. Bilirubinas. Bilirubin. Tai skam vėl kaip tavo draugelis. Bilirubinas. Bilirubinas, nu. Toks bičas, kur... Mes čia daug dalykų pasakėm. Jūs abu arijai dabar esat. Tai čia iš tikro? Nu jo. Aš tai arijas, man rodas. Bet žiūri, net Antanas nenori šitą atsisakyti. Ne, nu, tai čia tiesa. Nu, bet aš nežinau, ar gerai iš tikrųjų yra sakyti. O šiek, visą Lietuvą. Antanai... Nu tai tiesiog, aš jeigu būčiau jododis, sakyčiau, aš jododis. Žiūrėk, Antanai... Tai jododžiai žydų nedegindavo.
Tai Arija irgi ne. A, jo tiksliai. Tai ne visi, tai lietuviai, na, aišku, buvo, kur kolaboravo su naciais, bet ne visi. Ai, nu tada po. Tu vis atsakydai, kad esi baigęs prestižinį Grinčio universitetą. ir žmogus parašė, kad jisai yra, net nėra top 1000. Jisai net nėra top 50. Tai tu, nahu, nu kodėl Anglijai. Dar. Tai tu pasirodo, net nesimokinai tam Hogwarts'e į baną, blėt. Ne, aš mokinausi. Jisai Grinčio universitete mokinai. Tu realiai profkė baigė Anglijai. O kur, jo, kažkas tokio. O kur čia parašė, nemačiau? Komentaruose žmogus parašė, kad VU yra maždaug 400, o tau yra 850 ar kažkas tokio. Blėt, šiaip gali būti. Šiaip gali būti, jo. O kodėl būtent tą universitetą pasirinkai, nes ten labai daug jie yra? Londone geriausiai rinkodaros mokslai buvo tenais ir aš norėjau Londone likti į rinkodaros studijuoti, tai pasirinkau tenais. Kas yra rinkodara? Marketingas. Marketingas, jo. O gerai, o kodėl grafas Sadauskas, tave, grafas Sadauskas vyresnysis, antrasis, tave įkišo į tokį Liebo universitetą, kai... Tai aš pats pasirinkau. Ai, tu pats pasirinkau. Norėjau marketingą. Ai, nes nenorėjai pamatyti, kaip purvakraujai gyvena. Ne. Purvakraujais norėjai. Aš paskalą pasiėmiau, kad studijuočiau. A, eiktų, na. 27 tūkstančių svarų. Eiktų. 27 tūkstančių svarų. O tu gerai mokys ten? Jo, neblogai. Negali gauti stipendijos ar kad, tipo, ne... Ne, europiečiai negaudo tokio dalyko. O, eiktų, sa. Blėjo. Dirbdau sunkiom šitam rankom, nešiodau lėkštas. Lėkštas? Jo, jo. Ir pildau alų. O tai tu barė dirbai kažką dar restorane? Aš dirbau agentūrai tokiai, kur mane siuntinėdavo į skirtingas vietas, ten Royal Ascot, visokiausias stadionus, futbolo. Esu matęs Terry Henry gyvai. Jis išmėdavo, jis varydavo į futbolo varžybas, į stadionus ir surašinėdavo, kiek neturtingų žmonių yra. Terry Henry yra Formulė 1 ar ne, futbolininkas? Futbolininkas. Ok, futbolininkas. Jums geriausių futbolininkų. Jo, jisai palėdus. Buvo komandai. Arsenalo. Mano Arsenalo. Taip, Arsenalo. Gerardo Pikė mačiau dar. Sergio Busquetą. Gerai, tu na, Sergio Busquetas. Kokį žymiausią žmogus, kurį matė Anglijoje, kai buvai? Matėjai Kiesai. Ne, Terienry jaučiu buvo. Kiesai nematėjai? Kiesai ne, nemačiau. Ai, princą Filipą mačiau. Wow. Eik tu. Jo, gėlių šventį. Gėlių šventį buvai? Jie turi tokią gėlių šventę. Kai mes turim ledų šventę, tai jie turi gėlių šventę. Eik tu, na, žiauri Hjova šventė? Ne, ne, ten žiauris vis, na, jis yra karališka šventė, kur jie žiūri į gėlės. Eik. Todėl tu varėjai užsakymą gabai ir šiaip varėjai gėlių pažiūrėti? Ne, varėjai užsakymą turėjau. Royal, ai, blia, Royal Escort'e mačiau. Nu, karočiui, aš mačiau... O kaip tavo vadinas? Royal Escort? Jo, yra... Karališkasis... Tu buvai Royal Escort? Tu buvai karališkasis eskortas? Buvai Royal... Tu buvai pas Pinsą Filipą... Tave tėvas, tik įsintė į pedofilų žiedą savo. Jis turi pedofilų žiedą. Prince Andrew, žinai? Ne. Prince Andrew, kažką sako. Royal Escort yra čia žirgų lenktynės. A, ką, bet žirgai yra iš tikro vyrai. Žirgai vyrai. Ne, ne, ir jie lenktyniauja. Antanas, the Royal Escort. Tu tave skelbė LT galėtų būti rastinio jaučiu. Neskelbė LT, o... Royal Announcement. Royal Announcement. Rokarališkai skelbimui visokiai tenais. Vaikai, vyrai, vyrų lenktynės. Eik ten, karališkas vyrų lenktynės. Tai greitai sumokėjai tą paskolą. Ne, ne, dar negi centų nesumokėjau. Dar nesumokėjai? Ne, centų. Vis dar dabar? Ieškai, čia ir dengsta ne. Savaitės ryfo pinigai, tu mokys paskolą savo į baną. Kad išsumokėtum Hogwarto tą narystę. Ne, ne, aš jiems sakau, kad aš nieko neuždirbu, esu bomžas. A, tai poha, ne, gali nemokėti. Nu, reik falsifikuoti dokumentus. Reik tiesiog niekad negrįžti į Angliją. Ne? Jo, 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 jo. Nu, aš esu galimai paieškamas iš šios šalys. Bet... Ei, tu nahai. Ne, ką, nesu paieškamas viskas. Mes... Royal Escort on the loop. Bounty for the Royal Escort. Aš turiu porą fotkių, kur jeigu man tas kolas dar ieškos, tai aš galiu nusiųsti tas fotkių. A, jaukiai. Okay. Yeah. Kur čiulpi bybį ir tokią fotkių. Aš galiu selfie. Gali mane nusiųsti, aš apsimsiu už tave paskolą. Davai, davai, be problemų. Gerai, ką dar? Gerai, tai yra tokia problema. Mes jau seniau esame tą pastebėję, bet iš Discord'o skaičiau, bet nebus rubrika. Tai žodžiu, naujamesti, senamesti, dinksta šunis. Miršta. Nedingsta, miršta. Baik, kodėl tu jokies? Aš tai jau mačiausi. Baik juoktis. O tai mes esam kalbėję apie šitą? Mes esam, bet dabar dar stipriau, dar intensyviau. Kodėl tu jokies? A čia gali būt, kad Emilis jos pagė daro kurčius, ne? Emilis, kodėl tu jokies? Šiuo rimta problema. Atsiprašau. Dak man pasakyti visą pirmą. Dak man pasakyti. Nuo jėmesti šunis kažko suaugo ir nustimpa. Bėm,
mirė. Eik tu man. Eik tu man. Negalim juoktis iš tokių dalykų, Emilio. Atsiprašau, gerai perdojo pasakai. Gerai perdojo. Aš nežinau, kas yra, aš atsiprašau, blėt. Aš, manau, čia liūdna yra, liūdna žinia, aš nežinau. Aš myliu to, aš myliu šunis, na, ir tikrai yra liūdna, kad... Kokioj, kur dar gal netoli, kur aš gyvenu, ne? Tink... Taip, naujamesti šunis valgo neiškios rūšės, viskui žiurknodžio ir ko, ir pakrato kojas. Eik tu, na, kokie šunys, specifiškai kokie šunys, nėra... Pra... Mopsai ir kšyrai. Okei. Okay. Ne, šiaip, viskai, žodžiu, rimta problema yra... Atsiprašau, labai atsiprašau visus už tą juoką. Nu, nežinau, kas buvo, aš nieko neturiu prie šunis, liūdna, kad jie miršta, aš tiesiog, man tas patarako pasakomi manierą labai prajuokino. Ir yra manijakas jo, yra naujamešių manijakas. Gerai, šunų manijakas, bet ką jis, jis kūra nepyti, nes gyvint, kad čia dabar blogai yra, kad aš žvengiu kūra. Jis kūra apie šunų manijaką šneka, nu blei, čia iš filmo kažkoks dalykas yra. Ne, čia labai realiai opi problema yra ir ne, žmonės nebegali išvesti savo šunų pavedžiot, yra, nes yra ieškamas šunų žudys, šunų manijakas. Ir, sakė, buvo kreipiamas į policiją, buvo radę kažkokį vyrą fotkinę, bet policija nieko nedaro. Kas yra, Kai, kokį vyrą rado? Kaip kažkokį įtartiną vyrą, kuris vis cirkuliuoja parkose, buvo nufotkinę ir nusitė policijai, bet labai sunku sugauti šunžudį. Nes, nu, ne, nežinau, nu, tipo, iš tikrųjų labai lengva taip daryti, yra Bertos nuodus. Kažkada... Emilė, savai labai. Emilė, šunžudis. Ne, jau per daug girdėjau. Okay, jau jis nėra žodžio. Tu va, saugokit savo šunis, žiūrėkit, kad nevalgytų kažkokių dalykų. Jeigu kažką suvalgo, kiškit iškart prie šitus, kad išsivemtų. Ne, šiaip nežinau, ar tai feikia. Bet kodėl žmogus taip galėtų daryti? Kodėl žmogus sužudytų nekaltą šunį? Tavo, bibys naim nuo jo. Jis jaučiu liepia suvalgyti tam šunį kažką ir po to žiūri, krūmas sėdi ir dročia nuo bibė. Ne, taip, yra, gali būti, Antano versija nėra atmetama tikrai. Kad jis seksualiai pasitenkina, kai jie miršta. Nemanau, kad tokių yra, žinok. Nemanau, kažkokia turi būti gilesnė, jis turi būti kažkokie, kaip tas vadinasi, albi, turi albi kažkokį turėtų. Mm. Jis albi piktas. Jo, albi reikia turėti. Bet gali būti, kad čia jam tiesiog yra sutrikimas ir jam mėgsta. Jis tiesiog yra šunų serinis žudikas. Jo, dėl to, kad žmonių serinių žudikų dabar būtų labai sunku, labai greit sugautų, bet šunų, kaip matom, nesugauna metų iš metus praktiškai, nes mes jau šitą matom ilgą laiką, yra net naujamesti vaikštai uždėti plakatai, mopsą, tarkim, ir parašyta, šitas šuo mano kažką suvalgė ir pakratė kojas. Kaip tas serinis žudikas vadinasi? Koksai? Kur žudo šunis gal? Dar nėra, mes galim sugalvoti. Skubis, Kas? Skubis du, kaip skubi du, tik tais, kad... Jis nėra šuo, kodėl jis skubi... daro šuns garsą? Jis nėra šuo, jis... Labai sunku su tam rimtom temom šnekėti, Raimė. Na gerai, nu blėt, aš norim tai šnekėti, bet aš netikiu, kad tu šneki nachui. Koks da kūra šunų serinis žudikas? Nėra tokio nachų serinis žudikas. O tai kas jis žudo šunis? Mhm. Masiškai yra nuodėjimi šunis naujamesti. Masiškai? Nu ką tu šneki masiškai? Kas tas masiškai? Kiek gali būti masiškai? Kokie skaičiai yra? Tai tūkstančiai. Tūkstančiai? Naujamesti, tik šunų, blėt, nėra. Nar. Yra. Iš kur tu šunis atranda? Vienas šeimininkas turi du, tris šunis. Nu gerai, du šunį vieną. Vienas būtas. Tai kiek žmonių yra, tai šimtai tūkstančių. Bet čia turėtų jį pagauti, nu kaip tu gali tūkstančius, kiek laiko vyksta tie žudimai jau? Nu jau porą metų bent jau. Porą metų, per porą metų. Pradėta pastebėti, kad dingsta šunis, nedingsta, miršta vėl. Miršta. Tai tu galvoji, vaikų nepastebi, kad tūkstančiai miršta, tai galvoji... Ne, nu su vaikais, aš ten čia jau su valdžiai yra susiečia, viskas dangstama, šitą aš suprantu, bet šunis, tai aš nežinau, koks motyvas būtų tūkstančių šunų žudyti. Kokia nauda, na? Kažkas į Discord'ą rašė, gerai pamenu, kad buvo gyvūnų parduotuvė ir kur ten, ir kažkoks senis atėjo, pirko žiurknodžius ir toks,
parodysiu kaimynų šunim, ten kažką, nebemyš man ant krūmų. Pala, kur pirka. Šunų parduotuvį pirka? Ne, bet čia labai inkriminuoji save. Aš jo, tikrai, kad tikras šunų žudikas atėjo toks, aš naujamešio žudikas šunų. Aš serijos, naujamės šunų žudikas, duokit man žiūrkių nuodų. Tikrai jis nesakytų. Taip nesakytų, bet dažnai, kas būna su manijakam, kad jų ego... Nebet laiko to, kad jie tokie genijai, kad jie vis išsisuko nuo to, tai jie po truputį numeta, kad pradėtų bent biškiai tarinėti ir kalbėti apie juos. Tai jie gali ateiti ir padėtų tokią sėklą dėl ego savo vien. Keista, kad kikui paliekis sėklą. Jo, šiaip keista, kad kikui žiurknodžių yra. Ir žiūrkui, ir žiūrknodžių. Kažkai kurai tartina, na. O kitus rajonus nesipriežia, tik tai senam. Jo, čia, jisai yra kažkur mūsų lokacijai, kur mes gyvenam realiai. Jis gali būti bet kas. Bet kas, ką tu pažįsti? Galbūt, kad ne Gemylis yra. Galbūt, kad Gemylis, nes jam aiškiai labai daug džiaugsmo sukelia šunų mirtis. Na ką, išnekia, aš atsiprašau žmonių, žinau, kas žinau, klausot. Gemylis šunų žudika? Jo. Nu, aš labai atsiprašau, man tikrai labai liūdna dėl tų visų, blėt, tūkstančių šunų, nahui, kurie myrė per tos metus. Nu, bet tikrai aš jokiausiai, nes padrakas pasakoja kingai. Emilija, gali pažiūrėti kamerą ir pasakyti, aš nesu naujamešio šunų žudikas. Aš su naujamešio senų žudikas. Ir dabar dėl palyginimo pasakyk, aš esu naujamešio senų žudikas. Nu, tiesiog, kad palyginti, kad žmonės pažiūrės jo, gerai jo. Sako, akis ar meluoji. Gerai. Aš esu senamešio šunų žudikas. Labai daug suklydai, labai jaudinai. Aš nesu senamešio šunų žudikas. Tikrai neždu šunų, nachui. Tu durnas, blėt, nachui man šunis žudyti šuo. Aš myliu šunis, aš juos myliu. Gerai. Man gražu šunis, man mėla, man labai gaila dėl tų visų mirusių šunų, nachui. Maldies, gerai, tikinai mane, man tai pardavyt, bet dabar pasakyk, lyg tais būtum. Mm-hmm. Duok savo keisą, kad esi senamešio šunų žudikas. Kad aš esu? Jo. Taip šnekėti, lyg aš būčiau nužudyti. Nes žmonės matys, kaip yra. Nu, čia tas, aš senamešio šunų žudikas, aš žadau šunis, nachui. O kodėl? Man bisriečias nužino. Aš šumpisys, nauko. Aš šumpisys ir dar šumžudys, nauko. Ir... Atveskit šūnį, duokit plytų, duokit maišą, nauko. Einam prie upės parodysiu. Gerai. Iškir perinsit, kur jisai sako, kad nėra. Durnas, blėt, aš nežudau tų šunų jibano. Nu, koks man tolkas. Gerai, dabar... Kokia man nauda iš to jibano šuns nužudyti. Gerai, kodėl? Aš myliu šunis, aš pats noriu šūnį pirkti. Gerai. Kad nužudyt galėčiau po to. Savo, myliu, kodėl tu žudai šunis? Ką? Kodėl tu žudai šunys, kam tu tas šunys? Aš nežadau šunų. Aš pastebėjai, kad jis ateina su maišu, tas maišas... Taip cypia. Aš tikrai neatsivešiu gyvo šuns. Jeigu jau, kas jau žudikiu šunės, aš tikrai gyvo šuns nesinešiu su savo. Jo, čia tavo braižas, nes... Jis kiek tu į ofisą jau kurvinų maišų atsineši, aš nesuprantu. Mes tam kam tą Maksimas maišą, oi čia pirkau. Nu aš nežudau šunų, blėt, nu aš nežudau jibano šunų. Ką tik kitaip sakėj? Nes ant palyginimo sakiau, blėt, nes jūs liepia taip sakyti, jūs mane inkriminuojat. Jūs mane prieš visą Lietuvą inkriminuojat, kad aš dabar ant mano galvos einate tūkstančiai šunų nachui į baną nužudyti. Kaip tu žmėgi naktį? Aš užmėgu, nes nežudau šunų nachui. Gerai, kitą temą žiūrim kokią. Kad jinai kitas dalykas, bet šunų tikrai neliečiu. Nesi nužudęs šuns. Ne, nes aš glostu šuniukus, glostu. Na gerai, o dabar dėl palyginimo pasakyk, kad esi... Aš glostu šunis, aš serinis šunų pilvų kasytojas, serinis šunų glostytojas, nachui. Kiek aš šunų esu paglostęs? Nu, bet mėgsi žemiau pilvo glostyt, ne visai pilvo. Tas yra. Nu gerai, nu gal esu nudročinės porą, bet tikrai nachui nežudau. Emilis tikrai yra dročinės šunį bybį. Nu bet ką tik pasakyk, kad dročinės... Panevyžiai būdavo vieną paną, kur šunį bybis dročindavo, bet ne aš. O tu tą paną, tos panas vardas buvo Emilė? Ne. Tai būdavo, kai išdėdavo į gedras, perūką ir reidavo į šunim bybį nuročių? Bet būdavo viena pana, kur šunim bybį nuročių. Kaip jis sekas dabar? Turi Facebook'ą dar kažką? Aš tam stuku tik tokią. Turi. Da, durnas, čia aš, blėt. Čia aš, nachui. Ne, nu būdavo tokia pana, bet tikrai ne aš. Durnas to šunį nuročiant bybį, man nesiryčia nuo to šunų bybis, nachui. Duokit vyrą man, blėt, nuročiant. Galvyje, nachui, ne šunį, blėt. Okay. Pizdės, blėt, šunų skerdikas, eik tu nachui, kirk nachui, arens į visą tą bitą, blėt. Ne, palik, blėt. Ne. Šunų skerdikas, eik tu nachui, blėt, aš myliu šunis, nachui. Ir dėki pačią pradžią. Aš myliu šunis, aš dar, kad nežinau, kaip man pasikartot, aš neliečiu nei vieno to šuns, nachui. Ne, neprisigalvokit dalykų jokių. Kai darysi montažą, pradžioj aš pasakysiu, yra naujamesti šunų žudikas, ir tada įdėk, aš esu naujamesti šunų žudikas. Blė, šiaip geras šiaip, jok lygveitas. Jau galima taip padaryti. Bet čia yra toks ar nedalykas. Jo, čia tikrai dalykas. Okay. Mes matėm tą paveiksliuką jau prieš metus, jo. O kiek jis yra nužudęs tų žmonių?
Tu šunų? Nežinau, nėra dar statistikos, bet daug kas skundžias, nu, ką žinau, mačiau, kad Discord'e buvo apie 5 atvejai vien, tai jaučiu visai... Aš jaučiu, mano šunin taip nužudyto, aš jaučiu vaikščiau panaujėmis ir ieškočiau. Škotum mane. Blėt, bet neįmanoma, kaip? Visus įtarinėtum, turėtum, nu, aš kaip suprantu, ten jisai paberia kažką parkose, kažkokį nuodą realiai. Tai kaip tokį sugaudės žmogų? Nu, taip, čia greičiausiai kažkoks senis, kuris tiesiog eina ir taip iš kišenės. Žinai, nu... Nu jo, šiaip, nu, iš pradžių tai jaučiu, va, leafletus dalinčiau, teisingai, ką daro, žinai, bandyčiau informuoti. Nes, nu, kaip reiktų atsiekti tokį žmogų? Net jį pagautum. Kaip galčiau ieškoti? Bet jei net pagautum, ką daryt? Ai, žinau, kaip galėtum pagauti. Į parkus varyti ir tiesiog stebėt pastoviai. Nu jo, sužiūrėčiau, kur buvo numesti tie dalykai, pasižiūrėčiau, kur jisai turi veikti jo vaidmenį. Tada informuočiau žmonės, bandyčiau informaciją, kampaniją, kad ieškotų, žiūrėtų, stebėtų, jeigu kažkas kažką išmeta, žinai. Ir tada žiūrėčiau, kokie tie žiūrknodai. Nu, manyčiau atsiek, žinai. Nu, kaip, ką palysti. Jo, kur pirko žiūrknodžius, būtų galima žiūrėti, turbūt pagaurūšį kažkokią. Jo, nu, bre, čia sunki, nes labai daug vietų yra, čia labai daug resursų reiktų. Ne, bet į naujamestį, jeigu skerdžia naujamestį, galima ir perka tos nuodus naujamestį, tai tiesiog reiktų apklausinėti parduotuvės naujamešio aplink naujamestį, kur yra. Nu, jeigu jis yra toks... Daug nebus parduotuvės. Toks keturis, bukas, kad taip darytų, žinai. Bet jis turbūt nėra labai pratingas, jis tiesiog pyktis į valdą ir viskas. Jeigu jis rimtai buvo nuėjęs į kiką ir toksai, aš nusipirksiu dabar tu ir čia, jis dašo. Ne, kiką nemanau, kad pardavinė žiūrknodžius. Bet parak, sakai, kad čia... Tik... Aš labai sugedęs telefonas. Iš kur tu žinai? Aš Discord'e skaičiau viską. Bet aš sugedęs telefonas biškį, nes aš fragmentus tik pamenu. Bet buvo... Dėl ko pamintik fragmentus? Gal tu kažkur... Man buvo momentu, kai blackoutinė, tu ir nieko neatsimeni. Ne, mėly, ne. Žinai, kad tu esi... Aš pasakysiu. Ir tada atsikeli tarp kailių, gal čia jis žudykas, ne. Man. Ne, aš žinai, kodėl, toks nes man nekelia džiaugsmo šunų mirtis. Aš nesijokiu taip, kaip būčiau nesijokęs visą mėnesį. Jūs, tai, čia jūs Joe Rogan prisižiūrėjo. Ne, tiesiog aš įpratę, žinai, kad tu negalėčiau savo balsą girdi save tiesiog. Oi, ne. Nusižudyčiau. Ne, tu ten negirdi tiesiogiai savęs, tu tiesiog, nu, tau biškį, tu tyliau šneki tada. Izoliuoja tave nuo visko. Jo, tau biškį patogiau. Ne, aš nesuprantu skirtumą. Aš nesu įrašinės bausinti, aš nežinau. Žiūriu dar, kad po to nereiktų lysti. Nesi, o tai VTP esi buvęs ir panašiai. Vieną kartą, aš neatsimenu ten nieko. Neatsimeni nieko? Man labai sunku su atmintim, aš nainu, pabūnu ir aš tiesiog, man nuo šulios būdavo, žinai, kai ir te atsikeli, naini į šulę, tada grįžti namo ir to gabalo, kur šuliai buvai. Man žmonės prieina savo kickflipas, aš galvoju, kas tas kickflipas, blėt? Prieš savaitę, tai aš nėjom epizodą, nepamenu, man pizda yra visi. Jo, žmonės galvoja, kad tu atsimeni apie ką tu šneki. Jo. Vienintelis dalykas, ką tu atsimeni, būdamas podcast'e, kad tau reik šnekėti tiesiog, neužsičiauk. Ne, galvoji, jo. Tu tiesiog sakai random žodžius. Jo. Raudona bakalas baltas. Tu taip mėtai, kas prilips tiesiog prie sienos. Žmogus, ble, vakarą achujenai pasakojat, kai varė tipo į miestą. Ir barūžės matėt, ką? Na, ko aš barūžės mačiau, aš ten įsigalvojau viską. Neegzistuoja jokias barūžės. Na, Emiliau. Emil, ką veikia? Nieko. Komentarys apie savęs. O ne, žmonės parašė, kad žiauriai gerai barų. Kad žiūri gerai varai parašė. Į kur parašė tau? Į asmeninį žinutę. Į asmeninį žinutę? Paskaityk. Čia žmonės, ne, kad tu labai, labai gerai varai. Tipo. Paskaityk. Nu, paskaityk. Žiūrėk, mes prašom, tu humble būsi. Kodėl tavo fanai turi tavo telefono numerį? Čia ne fanai tavo rašė. Instagram. Instagram, nu paskaityk. Čia ne asmeninė žinutė. Parašė, kada. Nu gali, prašau, paskaityt. Parašė, kada pasirodymas Klaipėda tiksliai. Įsitrauk. Tai čia nesakė tau jokio komplimento. Bet jis jau paklausė informacijos. Bet širdutė numetė. Gal kada nevažiuoti į Klaipėdą. Jo, gal norėjai žinot, ką veikti Klaipėdą. Na, kad nesusitikčiau su tai. Tau čia komplimentas, kada pasirodymas ir reiškia, kad tu pakeitė jų gyvenimą kažkaip. Bet čia lengva būti šitam podcast'ui, sakai, reikia stumsant. Jo. Iškart pritapau. Darysim gaidę, ne dabar. Tu ne savosi žemės. Bet pastebėjai, kad kai kiekvienas eštas varus tai kantą stumė. Niekada nebuvo taip, niekada nebuvo. Įsisuka. Niekart nebuvo, nakui. Šiandien turime studijai Antaną Kisleką. Antony Kislek. Rusą kalbis, rusas. Rusas. Ekonomika, mūsų komedijos stuburas. Komedijos stuburas. Gal ir biškį iškrypęs, gal ir biškį nelygus. Su didelėm dantenom ir alkoholio problemom, bet stuburas kaip vis tiek. Stuburas yra stuburas, žinai. Veikia. Stuburas šitas geras yra. Labai smagu, kad atėjo iš pralaužkį vieną šaltą žmogus. Jo. Pažiūrėkit, pralaužkį vieną šaltą. Jo, jeigu negirdėjot. Žmonės pralaužkį vieną šaltą.
Turim naujienų, darysim naują podcastą. Darysim naują podcastą, darysim, kur bus podcastas, kur kalbėsim tik apie komediją. Ir an kiek mums yra pohojan komedijos, kad tipo komedija nėra svarbu. Ir bus pastovi kisleka su mumis ir podcastas vadinsis BBD. BBD? BBD. Gerai. Žiūrėjau kažkai panašų pavadinimą, bet čia... Ne, žinau, aš nieką. Kisleki išėjai iš darbo, ne, dabar? Ble, ne visai, susimažinau tiesiog apimtis, aš negaliu pilnai išeiti iš darbo, nes tu nedarai taip dažnai projektų, bet aš turėčiau iš ko gyventi. Tai... Tu iš laisvės tavo išėjai? Nu, aš neišėjau, aš susimažinau, aš tiesiog beveik visą kūrybinės dalies atsisakiau ir rašau žinias tiesiog. Oi, na, aš galvoju, kad tu žinių atsisakėjai ir kūrybinę dalį pasisakėjai. Ble, man žinios moka, aš dirbu 4 dienas per savaitę, po porą valandų ir aš gaunu daugą pinigų. Bet ant taip nuobodu. Nėra gerai tau dabar taip, negerai taip sakyti, jie galvoja, kad tu kiekvieną dieną dirbi pilną etatą. Jie žino, kiek aš dirbu, tai čia nėra, kad... Reiškia, ant tiek yra unikumas, trūkumas rašymo talento, kad net porą valandų tavo kainuoja tiek. Bet ten žinios vis tiek turi ten bairius tikimėtiniai ir viskas. Ne, ne, ne. Iš vis nulis bairius. Nulis bairio. Aš dariau ne, šitą darbą 45 minutės. Nu, nachu, galvojau. Antanas buvo pasibandę. Bet, nu, kai jisai pradėjo, man buvo tas pats, kai aš pabandžiau. Irgi tu atsisėdi ir tu nesupranti, nuo ko ten daryt. Bet kai... O tu nebėjai, kad tiek dabadahoje rašysi tas žinias, kad po to tiesiog nustosi bairius mokėti? Blet, jį rašytas. Man reikia kažkokį tekstą parašyti ir jau prasideda, kad pasak. Teigiama. Kokie čia žinias dviračio? Ne, tiek žinių. Tai žinai. Kaip dabar, mantutas tūras arena atrodys? Tai Kadleris užlips, na, pasak. Pasak mano kaimyno. Jeigu ne, tavo bairiai kaip atrodytų, o man mama pasak sakė. Tavo visi relatable characteriai iškart sulūštų visiškai. Pasak mano mamos, infliacija kyla, nes ukrainiečiai pradėjo karą iš tikrųjų. O tu gali neįvardinti, o tu dar išai stand-uperiam? Ne. Beveik niekam dabar Nes labai daug prašai pinigų dėl to. Bet žinai, nu, tipo, arba prašai labai daug pinigų, nu, arba nedirbi tada, nes tada arba vis tiek, tipo, kas gali sumokėti, tas susimoka, žinai. Nes, nu... Man patinka Katleris, kas lėgas kažkada Katleriui pasiūlė dalintis arenų pinigus, kad jis įrašo, o Katleris pasirodo pam. Kad gauna kislekas čia chujenai. Jo, bet jo, jis įsivas chujenai. Visi dimo prikolina, bet primėti, jeigu sutiktų jisai. Na, jo. Visi, kas jeigu sutiktų? Ai, kislekas Katleriui siūlė. Jo. Ai, kažkau, kad Katleris kislekui siūlė. Davai darom be man tam. Brata. Palygiai. Kislekas dabar traukinį su kostiumu būtų važinėjai. Aš noriu ir ekspres sėdėčiau su barniuku alaus. Bekiamas megoja. Puslis iš kuprinės. Ne, man vežtų tas barmenas varniuko alaus iš kažkur tiesiog. Biržėtiška, gyva. Jo. Gyva alaus turit. Ne, nu, žinai, tas staliukas paklausė, kiek nori. Tai aš išmokau tokį dalyką, kad kai klausi, kiek nori, sakai, kiek nori ir tada na ten jau gali, žinai, dylint. Nes jeigu aš būčiau pasakęs, okei, aš noriu, ble, nežinau, sen gal 500, o, gerai. Tai tada tau sako, kad okei, tai gausi va bonusą, 700 ir tu galvoji, čia achujenai. Bet tu gaudai tarp kainą, pilnai supranti kainą. Dar nelabai, aš tipo, nu, pakankamai ilgai, tipo, jau rašau pagal užsakymus, bet aš vis dar nesuprantu, kiek prašyt. Pavyzdžiui, aš turiu tokį nesažiningą dalyką, kad aš pas mane nėra fikso. Jie čia blokai biškyje, nes tipo, yra žmonės, tu turi mažiau babkį, žmonės turi daugiau babkį, aš tada, ai, paskaičiuokim. O tu turi kainyną, turi Antonin Kislek kainyną, bet, nes aš turiu Emilis Jakubas kainynas. Aš ne, bet aš įsivaizduoju jau daug mažiau. Prieš kelis metus, prieš visas infliacijas, aš pamanu, kad tu už minutę norėjai 500 eurų. Aš neatsimenu šitą. 500, jeigu man tu Katleriui parašo ai, nu, minutę... Ai, bet esu arena, bet mes man tuoj buvom... 500 eurų tu šiandien, ir tai prašėjai tiek. Oi, tu mahu, kiek kainuoja minutė? Man tuoj mes susitarė, buvom, bet aš neatsimenu čia tik... Minutė su kisleku 500 eurų. Oi, tu mahu. Ne, minutė su kisleku, kad esi minutę bairį. Nu, tai taip, aš tarp sakau. Nu, bet taip, aišku, čia gal, žinai, ten kvailas skaičiamas ir panašiai, bet ant scenos, jeigu tu būni kai kiem minučių, nu, tai tu, ta prasme, jeigu tu užpildai kažkiek, taip, tą vietą, tai... Tai 20 minučių, jeigu parašai pusę programos praktiškai, tai čia kiek 10 štuko gauni ar kiek. Nu jo, bet ta prasme, visų pirma, reik parašyti tą pusę programos, kad tai tik... 20 minučių skamba dahuje. Jo. Gali dabar dvim parašyti. Emilis taip mašina, yra visiškai mašina, relatable bairį. Bet ar jis norės, aš manau... Random board generator, blėt, bum. Na, bet čia yra atsižiaugta į tą minutę, kad Katleris bus labai selektyvus, ar dar... Jo, nu, žinai, pavyzdžiui, yra, ir kas man galbūt atrodo nesąžininga, aš manau, kad jisai mato kažkiek kitaip, kai būna...
jeigu tu nori, pavyzdžiui, gaut pilnai tos pinigus, tu turi atnešti va tokį va parašytą ir kad iškart paimtų. Mm. Jeigu yra, kur taip mes ten sėdim kambarį ir kažkiek dėliojamės patys, jau iškart krenta. O jam patiktų, kad mes dabar kalbame apie tai? Aš nežinau. Aš daugiau nerašau jam, tai aš nežinau. Dabar galėsit pasiklausti. Va, savarankišką programą nuikite, man jo, tai kažkai namuose. Ar tu moku? Jo, aš esu patenkintas. Gerai. Esu patenkintas. Tu rašai jam bairus? Jis įsivaizduoja, kaip jėkinga yra, kad... Tipo, kai aš, nu, pradėjau... Ką tu rašai jam? Pradėjau, tipo... Ai, supratau jau. Kai pradėjau domėtis daryti visus šitos dalykus, ne vieną iš jūsų nebuvo, dabar Antanas man pinigus moka. Jo, jo. Kai, tipo, aš ant tiek nemoku išnaudoti to, tipo, ką turiu, kad aš jaučiu, lauksiu tiesiog, jau kai jūs nebemokėsit, nebesamdysit niekur, tada kiti ateisi. Nu, žinai. Jiem jaunesniem darys. Kas jai Cambridge'e, kas gimė daugiai vaikį šimą į vieną kambarį būtę? Tai, jo, jo, jo. Keturių kambarių. Čia didelis skirtumas. Čia didelis skirtumas. Aš gali būt, kad net man būtų buvę geriau, jeigu mes užauktume vienam kambarių. Bet jūs gultose mėgodavai. Tu mėgodavai gultose. Ne, normaliai lovai. Normaliai lovai? Jo. Atskiroj? Jo. Dvigulės būdo tos. Ne, čia kalėjime būtų. Čia būna, čia būna. Išraikį slėka namus su kalėjimu. Ne, čia žinai, kas būtų, tipo, neturtingi žmonės neturi šitą. Dviaukštose lovose mėga tik arba ekstra neturtingi, kur ten, nu, sakau, kalėjime turi. Bet arba kai tu turi pinigų ir da turi normalią dviaukštą lovą. Nu, arba jeigu tėvas stalius tavo, tai tada... Bet dviaukštė normalai. Antanui vienam būdavo dviaukštą lovą. Vienam žmogui. Yeah. Nėra tik vienas. Jiem būdavo vien tik tam, kad jis galėjo sakyti, kad ne duchas, ne mėgos. O jis dalindavote su broliai susirim kambarys? Jo. Aišku. Aš dalindau. Aš pirmą kartą jaučiu vienas namuose pabuvau, nežinau, kaip, blėt, 19 metų. Pa pirmą kartą padročinai 19. Ne, čia skirtingi dalykai. Jūs su savo broliais ir sesėm darydavot kažkas žiauriai keistus dalykus seksualinius, bet tipo, nu, ne, tada net, ne, gal nesuprasdavot, kad čia kažkas... Ne. Jis nėra tu, Emilis, jis ne. Čia tavo fantazijos. Aš va dėl ko džiaugiuosi, kad mes išvengiam tipo šeimoj visų šitų, kur negėrė tėvai, nieko nevartojo, nepyzdė. Tas okay buvo. Tai... Tavo tėvai nealkoholikai buvo? Ne. Uik, tu, no. Aš nežinau, už kur tas genas pas mane. Bet čia ne nuo tėvų yra. Jo. Tai pasirodo, matai, net nelėmė tas. Čia kaip bacilą gali pasikauti. ne. Aš manau, kad čia yra, žinai, kad jeigu tu... Ne, jeigu tu ilgai negeri ir dabar pradedi gerti, jau nebepaleidžia tavęs. Nes, pavyzdžiui, pas mūsų šūliai būdavo, kur 17-16 metų jau mes nebegerim jau. Tipo, metą rūkyt baigia mokyklą ir jie, tipo, nebeužsikabina daugiau. O tu kaip tik jaučiu pradžių negeri? Jo. Tada tai sen, ar... susipažinai su Airinu Jankumu ir tada visi... Ne, aš girtą susipažinau. Ai, nu tai va, sakau. Bet ne, buvo, kad į 11 klasę aš dar keidavau, ten eidavo parikyt visi, žinai, per pertraukas, aš to klasį lygdavau ir 12 klasėje jau būdavo, kur mokytoja atsisuka ir kas čia, blėt, alkoholis mirda, aš girtas pamokosiuose dėl. Aš turėjau tokį klasioką irgi, Mantas Gaidys? Gaidys būdavo, Gaidys. Puslės nešdavosi į klasį, gerdavo pastovę irgi visą. Kokia pravardė buvo jo? Ką? Kokia pravardė buvo? Višta? Tik pavardė kreipės. Tiesiog pavardė. Ir mokytojai, jeigu jis kažką, tipo, jį visą laiką žinodavo, kad mokiniam jokinga ta pavardė, ir jį specialiai kreipdavo su vardu. Vienintelis būdavo žmogus, kurį vardu kviečia prie lentos, bet jeigu matydavo, kad jis pripysęs yra girtas ir vėl konį nepasikyti, nežiauri konį. Nu. Čia kaip pat yra, kad nieks mantas nesako. Nieks, jo. Ne, nu šiaip mantų labai daug. Kreipdavos pavardę, kad specialiai jų kreipdavos. Tipo, neklauso, man tai prie lentos, tyli, gaidy prie lentos, prie lentos, na. Ir mes visi sėdėm po tokie va suoluose, blėt. Čia žinai, kad čia nebytas, čia anekdotas, čia galėtų būti anekdotas. Jis baigė mokyklą? Ar gyvenimą baigė kai šitų? Jisai buvo iš... Žinau, jisai baigė mokyklą, bet kalėjime jau jaučiu. Ne, jisai iš asocialios šeimos buvo ir žinau, kad jį buvo su... Kad jį buvo... Ok, nenoriu sakyti šitų dalykų, ką jau buvo padarę, bet nebaigysim, atrodo, mokyklas. Rolandas Gaidys yra vienas geriausių golfo žaidėjų. O nėra palauk kažkoks Gaidys, kuris su šitais apklausom ten būna visom. Dėstytojas kažkoks yra. Ai, gali būti, tai visi dėstytojai gaidžiai. Ai. Tai būna, kai vyksta apklausos, ten rinkimai panašiai išeina Gaidys. Duoda. Voltik, man atrodo, jo. Kažkas su tyrimu tam. Bahūrai duoda gaidžiai pasakyti kartą. Bet jėkingai, aš nežinau, kiek tau turėtų būti metų, kad nejėkingai būtų šitą dalyką. Aha, man visą laiką žmogus pavardę Gaidys bus jėkingai. Aš pamenu, jeigu ten ar brolis studijuodavo, ar dar kažkas, ir, nu žodžiu, arba mokyklai kažkur gaudavai ilgesnį sąrašą pavardžių, visą laiką ieškai jokingai, kas, arba būdavo, jeigu klasės ten kitos dienyną gali pavartyti, visą laiką ieškai, kas jėkingai.
Blė, jo, Vlad būdavo jokie. Bet, bet tai rusų mokykloje, ne? Šūdas yra net pavardė šūdas, man rodas, nesat gerai. Ne, šūdas nėra. Ir aš manau, kad įstatymui yra pažymėti, kad negali duoti tokią vardą. Jo, jo, ne, pavardė. Pavardė šūdas. Rolando šūdas. Gaidį patvirtino. Toma ir Laurinas šūdai. Nes matai, čia gaidys jau interpretacija, kad čia blogai šūdas čia. Kakalis, nu tai čia objektyviai chujovai yra. Jo, bet yra tikrai, aš jums prisiekiu. Aš jaučiu, jeigu norėtum duoti papasų poskirį tokį vardą, turėtum įtikint labai darbuotojus. Bet aš keišiu pavardį. Pavyzdžiui, yra aktorė Olivia Wilde, jas tikrai pavardė yra Cockburn. Cockburn. Jo, nu, tai jo. Cockburn. Žiūr, bet kaip tu duotum Cockburn? Čia kažkas turėjo, nežinau, chlamydiją pastoviai ir ranino. Ne, turėjo pravardę, čivakas, tiesiog, kai atsirado dokumentai, rašė kažkas. Jo, jo, jo. 17 amžiai, kai būtų. Ant bairio. Tai kaip ir lietuviškas ant pavardės būna, kur Jonaitis, nes tėvas Jonas, tai kitokia pavardė. Jonaitis. Jo. Nes visi, tos visos pavardės yra kilusios nuo kažkojo, tai žodžio. Jo, jo. Jo. Laugalys ant lauko gale gyvena. Jo. Bet tokie labai aiškus, bet tarkim, kaip mano, nu, nieko neina suprasti, ką čia. Ne, tavo tai kazakstaniečiai yra. Jo, o tu daug, žinai, kazakstanės žmonių su patarakius. Šiaip arčiausiai mano... A, jūs matėt, kur Vytas siunti komedy drillą tą reikšmę žodžio patarak? Ką reiškia patarak? Išvertus iš latinų patarak reiškia silpnas paliegint. Komerį vis išvengo. Jo, į komerį drill yra to. Nesu matęs, kad tai patikėtų. Čia tiesa. Šiaip čia yra logikas. Aš čia yra logikas, čia tiesioginis paaiškinimas yra. Blema, aš jau negi pavardė, iš tikrųjų yra Kazlauskas, bet... Jo, jis jį pats pasikėjo. Nes aš arčiausiai radau ties graikų, jie mėgstu tos. Biškis, sumaišiau, ne taip pasakiau. Patarak. Maladė malfiku. LS cimatin. Lietuviškai patarak reiškia silpnas nesveikuojantis. Nesveikuojantis. Negali būti taip taikliai. Negali. Aš netikiu. Eik tu, čia kažkaip... Ne, čia iš Korano, iš Korano. Čia yra patrak, ne patrak. Ne, patarakuė. Patarakuė. Leju čia jo. Šiaip aš norėčiau neikti, bet tai yra logikos. Vardas atitinka. Iš kažkokio tavo seno protėvė gauni tą silpnumą geną. Jo. Šiaip, jis tikrai silpnus. Bet keista, kad tau gimnė tik daug išgyvena, reiškia. Nu, jo. Jo, ne, nu, aš... Būdurus, jis slidus. Aš jis taip patrako, apibūdinimas geriausiai yra slidus. Aš irgi bandau dabar pakeisti biškį imidžą, aš bandau, einu sportuoju, aš noriu bandyti pakeisti, kad ir patarakas gali būti stiprus. Man atrodo, dėl ko išgyveno, nes vis laik žiūrėdau, kur aš galėčiau nužudyti bet kam tiesiog. Jo. Nes jis nieko pikto nedaro niekam, tai žmojas, kai... Ne, tai... Aš teoriškai galėčiau. Vergų kasta. Tai dar yra... Vergų, jisai čia iš vergų kastas. Tik tokie žmonės naudojami gerai. Jo. Jie, bet jie vergų kasta, ką tu jam gali nešti vieną. Tokie žmonės mano tėvą. Ką jis gali nešti. Bet aš net labai daug. Tai tokių. Tokie žmonės kaip Antanui į vandenį verda tiesiog. Distiliuoja vandenį. Nėra. Pavardės iš tikrųjų turi tiesos, nes tarkim Sadauskas, Sad, ir jo protėviai karėsi. Čia nėra stabimas. Niekas nėra stabimas. Gerai, kisliak, tai ką kisliak reiškia? Čia kišiausiai. Iš rusų kalbos. Koks? Rūkštus. Na, jo. Yra keistai. Nes tu prakaituoji daug ją. Nes gerai rausus. Aš gudėl prakaito, nes prakaituoji visai. Sadauskas iš tikrųjų yra tai, no, kad sodose. Sodose, ai, tu mėgsti sodą. Visiškas lietuvis. O ką sodė žmonės daro? Užsidaro ir daug dienų geria. Nes jie karėsi sodė. Jie karėsi sodė. O kas tavo giminiai žmonės? Aš neišgirs šitų barių, kad aš pasakau visi. Jo, bet jo giminiai visi karės, tu žinai šitą? Kiek visi vyrai Sadauskų giminiai pasikarė, na. Eiktų, na. Ir labai paternas matos, bet kad kažkas vis tiek giminė pretėsi, tai aiškiai jūs daugiau. Čia, tai mums... Ne, tai vėliau riešta. Nu, taip pat čia yra mes kaip skandinavų, žinai, tos šeimas, tos vertybės, kur reikia nušokti. Kur pasensta jo nuo Olandų. Šokia nuo Olandų, pas mus pasikarė. Taip pat tai tave saugo vaikas. Bandė prieš tai nuo Olandų kepurės, bet išgyveno. Geras. Laipėtas referencija. Tai turėlį, tu radai prakeiksmų sustabdymą, nes... Vaikas yra tasai rodiklis, kada tau jau gali... Plaukų sistema yra prekeiksus. Plaukai, šiaip jo, šitas yra. Čia ne jisai atrado šitą. Blė, jolės, plaukų sistema. Bet tavo šeimoje nieks plaukų sistemą neturi.
Iš mamos pusės. Bet blink. Motina? Ai, ne, ne. Bet... Motina. Tu iš motinos galvą paveldėjai? Ne, senelis. Senelis. Ai, senelis. Iš motinos pusės. Ne, šiaip yra genas toksai, kur moteris žiauri plinka. Ir tas irgi žiauri persiduoda genetiką. Panevyžiui buvo viena pana, kur plika būdavo. Eik tu na, kaip atrodo. Jūsų panos, nesiskundžia jums, kad plinka. Ne, ne. Aš šiaip nesuprantu, jam pasuoja slenka, kuokštis plaukai, bet jų dohuje. Mano pana, kiekvieną kartą, blėt, išeina iš dušo pizda ant ten, man slenka plaukai, aš nupliksiu. Ir vis sakau, tai gal tu nori. Na, ne, aš tau pasitikinu. Ai, ne. Mes, karokia, Antoškė varytų į Turkiją, lėktuvė skrenda, žiūrki, slėka panasėti šalia. jau, bet jau prismaikstyt, atgal skrydis jau, atgal. Su pintais ant galvos. Jo, gal, gal. Rėmės skrysiu, nes įkalbėčiau, kad tas rėmio dantys įsidėtų. Ai, kaip iš Family Guy to šuns. Ai, to žiūrinė tikrus dantys. Čia trendas ten, irgi baisus. Jūs matėt, kaip atrodo? Aš visiems sakiau, pamenat, buvo Family Guy serija, kur Brianui dantys Tos, tu matai dabar, yra du trendai dabar. Žmonės varo į Turkiją ir du zuikius vienu šuvinu šauna. Pasidaro plaukų tą transplantą ir tada pysa dantis. Bet ten ant tiek fake dantis, tas spalva, tas baltumas, aš nežinau, popieriaus lapas. Į popieriaus lapas visiškai lygus tiesus ir to fake-nis. Ten yra pigiausi grilsai, ten yra pirmas ten grills, tapas. Aš galiu pasakyti, kaip vyksta procedūra. Nepauliruoja, aš galiu jums papasakos, kaip vyksta procedūra. Čia yra transplantai, tas dantis yra netikras. Tiek daug žino apie tokius dalykus. Jis yra visiškas autistas, nieko nesupranta gyvenime, bet jis žino viską apie steroidus ar apie plaukų implantus. Ir tokias siauras temas, man nepireiks, bet man įdomu. Aš apie sveikatą daug labai žinau. Ir tai žodžiu, tau paima, tau išlupa, čia sakau, nesuklyskit, yra vienas dalykas, yra vyneris. Nemaišykit šitų dviejų dalykų. Implantas ir vyneris yra du atskiri dalykai. Vyneris yra kita vadanti žiaurinus zulina, palieka tokias iltis ir tada ant jų deda tos vyneris. Implantas ir tau išlupa absoliučiai visus dantis, iš burnos nebėra nei vieno danties, tavo galva sutinta kaip sugelta bičių nuo to išlupimo. Tu palauki porą dienų, kol atslūksta ištinimas, tada jie paima varžtus metalinius ir tokias metalinės plokštės ir grėžia tau į kaukalį, iš viršaus vieną plokštę įgrėžia į kaulus ir iš kitos tada vėl galva sutinsta, belia kaip bičių sugelta, jau dvi savaitės būna galva. Aš nesmai, kad jis taip excited būtų apie kažką, jisai pasakoja, jo, būtų kažkokia genialiai. Nesinoji apie artį. Aha, jo. Ne, tai jam manai prieštriauti, jis ne, žinau šitą. Aš jau man daug kartų šitą ir sakė, aš žinau, kaip atsakyti. Jisai netoką galėtų apie šitą. Dėl to implantus tiesiog. Prezentacijos. Ir pas pat geltonį. Apie dantų transplantus. Nu gerai, tai dėl ko jie taip daro? Nes žiauri pygų. Nu, tipo, ten. Bet čia estetiškai jau. Turkijoje yra gan pygus tas dalykas ir visi įsivaizduoja, kad ai, tai man niekada dantis nebeges, nes aš neturiu dantų. Bet jie nesupranta, kad tavo kūnas, organizmas, jis atmeta, kai į tavo kaukolę yra įsuktas metalinė plokštė. Kaip dantis dėl? Tai gerai, pirmas žmogus pasidarė, ne? Tai kodėl nepasakė tas pirmas žmogus kitiem? Aiškiai nėra tai blogai. Ne, tai ne visiems atmeta. Tu tada geri vaistus, kurie stiprina imunitetą, kad tavo kūnas netmestų to metalo, kuris įsuktas į tavo kaukolę. Ir jeigu atmeta, tau užpuliuoja kaukolę va čia naisvą, išpuliuoja čia ir tu gali tiesiog, į smegenis gali pereiti infekciją ir tu gali daržovę palikti ant tubų pajungtą. Pirmą gali varyti iš karto. Bet čia, jo, aš dėl to taip ir gerai žinau apie implantus, aš bendradarbiauju su Turkijos klinikom ir tie nepavykė eksperimentai keliauja pas Emilio vyrus. Jaučiu lagaminėlį turi atsinešęs, kitos visiems pačiupinėti. Jeigu norit, yra kainoraštis. Yra kainoraštis. Taip, bet man kas sėkinga, kad iš visų dalykų, kur tu galėtum, taip, jau tiek tą mediciną pažengus, žmonės keliauja į užsienį. Aš tik pamirštu, kaip su tom kamieniam lastelėm, kai daro operacijas, JAV taip neleidžia, Džiorognas pastoji pasakė, ten į Meksiką varė dar kažkur, nu, taip, tau injektina, man to... Nu, jis skauda petį, varai į petį kamienės laselės. Jo, tau literaliai atsinaujina tiesiog petys. Mes esam kalbėję, da chuja. Aš sakau, viskas, nu, su žmogaus kūno augmentacija. Jo, man esi pasakas. Ir sen žmogus atvaro, kur davai išlūpkit man dantys ir tuos kvadratinius. Jo, tu žinoj... Kodėl tu šitaip nori daryti? Tu žinoj, Emilija Katrimas Kurtinaitis valgo placentos steikus. Žmonių placentos steikus, nes ten yra kamieninės lastelės. Bet gali būti. O čia iš tikrųjų padeda šitą. Jo. Generuoja to. Tai tiesiog super žmogus tampa. Man dar su šito, kai turkitas dantys įstato švaistimas sirio, kur žmonės būna, ten pasako, blė, sen, tai po kurienu, tiesiog priniukinam ir kambarys, sėdėjom, tiesiog ten klausė muzikas. Žmonės priniukinę Lenkiją užėmė, tai tiesiog kambarys sėdė, tu švaistai narkotikus, nuveik kažką. O gerai, tai tu įsidėti tas dantis ir kas tada būna? Jeigu kūnas neatmeta, turi dantis, kurie atrodo kaip
filmuką veikėją. Jie nėra, nusipirinti, jie atrodo, jie ant tiek balti, jie ant tiek tobuli ir ant tiek didelį. Per Tomą ir Jerry būna, kai trenkia į dantys ir taip su... Nu, jie 3D dantys atrodo. O gerai, o tai tau kas moka kažkas pinigus už tai? Ne, tu tiesiog būni su tokiais 3D dantim pats. Ir nori, kas pačiam tau gražu. Ir moterim gražu, vyram čia. Nu, jie galvojate, kas daras, bet iš tikrųjų taip atrodo, kad eiktų nachui. Steve jau buvo įsidėjęs vieną kartą šiaurį keistai atrodė, eiktų nachui. Vieną kartą tu gali vėl atsigręžti ir sudėti savo pabandė vėl būtų nuo kaukulės. Dabar klausyk, kaip veikia tie implantai. Kadangi tau yra sugrėžtas plokštės metalinės į kaukulę, į ten įsistato bet kokie netikri dantis. Tai tu gali įsidėti filmuką dantis, gali vampyrų įlti įstatyti, gali supūvusius dantis įstatyti. Kokis nori dantis, pilna pasirinkimų yra. Remanauskis taip davė. Jis tiesiog įsideda. Jis dėl skečių, darė. Į Turkiją jo gavo dantyrištą, rūdas, bet su kitais dantim. Išvarė Ramanauskas grįžo debilas 3. Jo, ir dantis. Va čia tai menininkas, va čia tai komitmentas yra į charakterį. Sen, dėl Patreonų visi. Jo, jo. Tai Martinienko su akim tą patį darė. Okay. Nekinga čia apie akį. Čia negražu ir taip jokį. Jo, gerai. Čia akis negražu. Žymėk šitą. Tu šūrikė į banas, aš tavim validų padarysiu, blėti. Davai, Arencai, aš tai apginsiu, nachui. Palik šitą smurtą prieš vyrą vadybę. Jūs matėt kažkokį davai postą, kad jis bairis užsirašinėjo. Jo, jo, buvo. Vakar buvo pen maikis, buvo rimtai. Tu prakomi drill chatą, nes ir reik pridėti. Aš esu jokiem, nereik manęs pridėti, nes išmestit vėl pat. Mane visus chatus prideda ir išmeta pat vieną mėnesį. Kūlės nelašė. Tai, aš CS visai nair čia paložbė. CS jo galim. CS galim penktadienį. Tas ane, aš sapnuoju, kad aš žaidžiu, aš ant tiek noriu pažaisti. Rimtai, pas mus ofise galima net. Nes man kompas netraukas, aš žiūriu, kujovas kompas. Oi, tu nak, taip, tu, nes aš tau vieną kartą pražinau, kelis kartus aš jau čiatą ir tu... Ne, man, aš ne visada galiu, blėt, nu. Tai šį penktadienį vadysim. Nes man kai prašo, jebri, kas norit pusę pirmos nakties CS pažaisti. Nenoriu aš pusę pirmos nakties. Nu jie, bet varysim pusę pirmos nakties. Šiaip jo. Ne, nu pusę dešimt. Aš šį savaitgalį vėl negaliu, nu. Penktadienį negaliu penktadienį. Ką tu veiki? Ne, penktadienį. Tai kas kislekasi, jisai turi draugų. Jisai užpisas, jisai turi draugų visą kelią. Penktadienį vežam šūnį pas gydytoją, o šeštadienį išvarom. Kuo geriausias draugas? Po kokiam tu rajone gyveni? Neskysiu dabar, na, kuo mes sakytau, kad... Aš galiu pasakyt. Bet nenuėmesti. Ne. A, tik. Nes mes tai pasakom su adresu, kuo gyvenam. Jisai pasakė, kad... Jisai pasako į idealį. Kad net galėtų akmenį mes. Aš sakęs, jo, kelis kartus. Ne, tai tu kelis kartus esi sakęs. Supranti, prieš tai sakydavai. Tai tu prieš tai sakydavai. Aš pažymėk, o iktų nachui. Rimtai sakiau. Kelis kartus. Taps mes, kad tau nerūpi šitas ir nieks nekreips dėmesio. Bet dabar noriu pasakysiu bairį, man kažkada neseniai kažkas trečią nakties į durį skambino. Į mano tą... Tu atidarin. Bet įdomu... Žymėk, prašau. Jūs atidarinėjat duris, pavyzdžiui, žmonėm, kuris nelaukėt, kažkas jį paskambina. Aš tu ne, žiauri sigandu. Ne, žinom, numerį, aš nieką nekeliu, prašau, gal galit prašyti. Aš žiauri sigandu, man trečią nakties paskambina. Oi, aš niekad neatidarinėjau durį, nachui. Ir aš net nepakėliau to ragelio, žinai, kur pakopsit. Mes neaukštai gyvenam, tai pas mus dažnai ateina, kur prašyti pinigų tiesiog ateina. Tai mes palaukiam, kol kitą būtą paskambina, pažiūrim, tai ai, nachui, neatidarė. O jūs pažiūrit per akutę, tyliai nueini, bet aš bijau, kad hitmanas šaus. Tai pas mane laiptinė neįveisnė. jo, šitas baisi. Jo, kad jie, iki šaus. Aš, pavyzdžiui, aš turiu paranoją tokią, kad jeigu žiūri per tą durą akutę, yra toks vaizdas ir biški laiptų matos. Ir man vis laik baisu, kad pažiūrėsi, pradės eit kažkas. Aš nežinau, kodėl, bet man žiauri baisu. Bet jis... Rodo, tipo, nes tu esi uždaroj patalpoj, tu gali tik per langą šokti. O kodėl jūs bailiai? Jūs nepamirškite vieną dalyką, mes Lietuvoje gyvenam. Yeah. Tokių dalykų kaip hitmenų Lietuvoje nėra. Antanas Varnelis buvo. Neįdomiausius, bet ne vienkim. Mes neįdomiausius gyvenimus gyvenam pasaulyje. Nieks nachui neteis per tą kutę ir nenušaus jūsų. Na, čia tiesa. Aš nežinau, ką tu turėtum padaryti, kad užsakyti jo. Ir per kutę tavo nušauna. Aš nenoriu būti pirmas, žinai. Jo. Aš testavau. Čia test shooting. Ne, per akutę gal ir hitmenas neteis, bet gali ateiti žmogus, kuris yra under the influence narkotikų. Jis under the spectrum. Arba spektra. Ir gali tau... Geras pasakymas. Ir gali tau įlą, blėt, pys tiesiog per akutę. Na, nu, blėt, sunku. Žinok. Aš irgi įsivaizduodau, kad per akutę, bet kad per akutę, kai pažiūrėsiu, ne tai, kad mane nušaus, bet aš buvau kažkada atsimenu pažiūrėjęs tą filmą No Country for Old Men. Galvijų šautų. Bet ankiekui originalus, pavyzdžiui, šūdymo būdas. Čia
žiauriai. O jo, mes esame kalbėję apie šitą jo pizdės. Jo, geras filmas. Svajonė. Pizdės, koks geras filmas. Aš nesinai pažiūrėjau. Biškį lieka bidoną, tad tai nešiuoti susitikti. Tai žinai, kai nes tu pastoji, tai vaid pato dujį pasitikti. Ne, labai sunku prapsugo. Kokia praeisi tas bidoną? Negalinį stoja, ką iš man dujį tiesiog reikia į balioną. Arba žinai, jis turi, kad kas kert naują balioną, pietris to šlangutę. Jo, jo, blė, visi jo labai tartinai atrodo. Ir plus jis nelabai gali gaudyti, esu, nes jis turi. Dar jis apsikirpęs, kaip pėdi pimbletas, bliudukas nuaugė, sakyčiau, na, jis šlupa su viena koja krūvina ir sak šlupčia per miestą su bidonu. Dėl to jis nėra tikruo. Per nuotolį, sunku šiaudėjau su to. Ir šlupčia per miestą su bidonu, nachui. Ir jis ateina į degalinę pas kažkai senuką ir tiesiog senukas, lik niekur nieko šneka, tiesiog, ei, ko norėtumėt? Kur atjums? Šiaip šito filmo gimtadienis, ką tik buvo 15 metų. O ne? Okei, bet dabar sąžiniai pasakykite, ne, kiek laiko jums reikia pažiūrėti tą filmą, su kažko pakalbėti ir paskaityti, kad suprastumėt apie ką tas filmas. Nepiskit, prie to, kad vienas, tikrai daugiau. Plešiu prižiūrint, man atrodo, paskaičiau. Jo, jo. Aš jau nesupratau tiesiog, aš man tiesiog filmas buvo. Tiesiog filmas geras. Plešiu, aš pilna, aš pažiūrėjau ir draugai, tipo, blečia, žinai, top filmas. Ir man tai su Batman buvo. Ir aš sakau, tipo, Sandy ten nieko nenutiko, jis tiesiog baigės. Aik, tu, nako, mes net turime apie ką šnekėti. Bet jis yra... Jo, ten gali dialogas yra ir ten aš nelabai viskas supratau. Esmė žodžiai, kad tipo, tas švakėsis kaip, kaip ten, ar mirtis, ar lemtis, jis lankė ir kiekvienas tipo, išmeta ir kas jam tipo, buvo lemta iškirsti, jis nusineša. Kažkas toks. Ai, tai čia pap... Dabar jis komentarys, nesupratai nieko asilio. Čia net nespoileris. Tai. Aš gau, čia bus kažkas kaip tasai, blėt, kur atblom laikas eina, kad toksai deep meaningas bus, blėt. Memento? Ne, tas kūra, kur ten viskas atbulom eina. Tai Benjamin. Čia kažkokį... Ne, žiūri paprastą. Ne, čia koks, blėt, bus filmukas. Ne, čia bus kažkoks filmukas. Ne, atbulom laikas, Benjaminas Bottomas. Ne, gal, nu, kūra jis tikrai turi... Inception. Memento. Inception, panašus Inception. Memento. Ne, Memento, blėt, kur... Koks režisierius? Apie išnekėtą filmą. Tai pasako, kas... Kur... Ai, ne, kosmosą, kur vyko, ne? Aha. Ai. Interstellar. Interstellar. Ne, prie ko ten, kur laivė, kur laivas buvo toks didžiulis, milžiniškas. Ką nachui? Tiesiog išsigalvoja dabar. Pirat, karybų piratai. Tai buvo gigantis laivas ir įsubinės. Ne. Simbadas, ne? Eikit nachui, blėt. Nežinau. Kodėl tu žiūri Morbius, Simbadą? Ble, aš jau į Morbių haliau žiūrėti. Vienas geriausias filmų, kokias matės. Efektai žiūri geriai. Mano mėgstamiausia, tai pajūrė džiazas. Pajūrė džiazas? Čia raibė kažkoks filmas. Nemilimi ten prie kiekvienas. Čia raibė. Yra filme citat. Ta, kur ten žodžiu užvertė kažkokį... Raibė akis, sakė. Ne, raibė filmas, raibė. Ne, aš gal raibė akis yra... Kodėl tu stumė ant raibę? Ne, nu, kad keistas. Žiūrėk, ten, sorry. Jie citatą kažkokį čivaką užvertė, ten žmona jie ieško kažkas tokį ir ateina ten vyrai su kostiumais, sako, atsiprašom, an jau užkrito konstrukciją. Okay. Žodžiu, ne. Ne, aš esu iš tikrųjų, man nežinau, ar pasakau šitą istoriją, bet aš buvau kaip paskeis gerai, kai jis ten mane kėtė, rašys scenarius ir panašiai. Ir jisai man pasakoja apie šitos filmus. Jisai norėjo serialus daryti iš jų. Morbius? Ne, ne, iš tų visų pajūrio džiazų ir panašiai. Ir jisai norėjo pasimti ten tipo tos miestų dalykus ir daryti pagal Peaky Blinders. Sako, esi manęs Peaky Blinders, jau buvo ką tik išėjęs. Sako, davai darom Peaky Blinders, bet pagal lietuvių... Pasmerkti gavosi. Jo, ne pasmerkti, o tos visų. Aš kaip norėčiau, kad žinai, kas Skaisgiris padarytų, aš kaip norėčiau, kad Skaisgiris, kad Garfieldą padarytų lietuviškai. Peaky Blinders! Ir tasai, kur gimtadienį jo buvom įgarsintų, jis būtų voice actors Garfieldą. Ką? Šupranauskas. Kas? Kokiam gimtadienį? Ką šnekėtų? Kuris moteris mėlo geriau, kurio gimtadienį buvom, kuris Šeškauskas buvo? Ai, džiugas Eurusaitis, tai nebuvo moteris mėlo geriau. Tu negali gimtadienį? Džiugas Eurusaitis, jis sako. Džiugas Eurusaitis gimtadienį. Kad džiugas Eurusaitė prieš... Kuris buvo jo gimtadienį? 50-am jubilėjinį. Tengiausi Simpsono fanai buvo, tai kad... Aš norėčiau, kad Skaisgiris darytų Garfieldą, aprengtų Eurusaitį kaip kostiumų katės ir lieptų jam Garfieldą. Mes esam du TV open mic'as. Buvai tu ne? Nu tai taip, ten buvo... Nu, aš galvau, kad jis pasi gimtadienį buvo hap. Ai, ne, ten buvo du TV open mic'as ir padarė jo gimtadienį. Jo, nes investavo į patalpą per daug, tai padarė gimtadienį to pačiu. Su Šiškausku buvom. Nusifotkinome su Džiugu. Aha, aš pamenu, aš su Šiškausku fotkinau ir Emilis bandė lysti, Šiškauskas Emilį išstumė. Tai yra fotkė, kuris atstumtas. Šiškauskas didelis yra, ne? Ne, senas, užmušiu iš bankės. Aš kažkodėl atsimu, kodėl tu taip pasakyti? Tu tik taip matoji. Kokioj tu situacijai turėtų būti, kad tau reiktų nužudyti Šiškauską? Nežinau, nu jisai šiaip sakau, jeigu stumtysi, tai kitą kartą atsakyti. Jeigu reikia tiesiog. Negrasinu, aš nieko jokau. Jūs daug nautsų į telefą užsirašat, pavyzdžiui. Ne, niekam. Čia arčiau? Premsą?
Ne, nu tiesiog, jo, nu tiesiog, tiesiog. Aš nesirašau, nebesirašau. Podcast'ui, tipo? Ne, tiesiog, nu, tipo, bairiam panašiai. Aš nebesirašau, aš įrašinį garsą. Ar jis, tipo, nuo ryto iki vakar, nu, ne nuo ryto iki vakar, bet tam tikras valandas tiesiog sėdėt ir rašot. Ne, mes realiai atvažiuojam čia ir CS'ą žaidžiam ir tada, ir važiuojam namo po to. Jo, jo. Man tėvas buvo atvaręs. Čia reikia kirpti. Panas gali žiūrėti. Man tėvas čia kažkada atvarė į ofisą ir irgi CS'ą ten tėvas žaidė visi. Tėvas sako, uik, tu blemas, sako, myliu, nesuprantu. Sako, tu čia gal vienas dirbi tam ofisė? Dėl, sako, jūs tiek pinigų mokat, blemą, kad kompiuterinių žaidimų žaistume, sako, aš nesuprantu. Ir tada Jarinca pažiūrėjo, sako, blemą, tas tai jaučiu, sako, sakinys, net jaučiu, net keiktis nemoka. Ką? Jis taip atrodo, aš patikėčiau. Tėvas man galvoja, kad Jarinca keiktis nemoka. Aš nesustemčiau, jeigu Jarinca kalbėjo, tiesiog toks, be žodžių nieko nesakytų. Malūnas, blėsi. Oi, blėt, valai. Nes man buvo vieno momentu, aš išsigandau labai, kad nebuvau užsirašinėjai nautsų jokių. Ir galvoju, nu žinai, kai taip atrodo, tau negimsta jokių minčių. Ir tu tiesiog... Kartas tai būna. Ne, žinai, kas yra, tada, kai nerašai, nu, tipo, kai nedirbi ant tų nautsų, kai nerašai, nu, aš tu niekad nestandupin, bet man tai būna, kai aš nestandupinu ir negalvoju bairį, man tai būna, žinai, kad... nu, tipo, nepastebi. Aš tai pizda išsigastu, žinai, kur atrodo, jeigu būtum koks žmogus svoris ir tiesiog tau tinklas nebeina. Ir tu galvoji, pizda, aš dabar tik kostiumą turiu. Aš nieko nebegaliu daryti. Plejo be komedijos, be humoro. Jūs man pizda būtų, ne? Jo. Ką myli darytum? Aš atgal į Angliją. Tai aš sakau, išėjo tas, kas juoksis paskutinis su mumis ir su Antanu. Ir aš man buvau pagalvosi, tok, blei, jeigu aš, nu, tipo, turėčiau humorą jausmą kaip Antanu. Kai man pizda, aš nežinau, ką man daryt. Jo. Tipo, ne, Antanas daug sėkmė, bet tu čialnui. O, jis daug sėkmės už tave. Tai taip, bet aš turiu meni, kad jeigu, jo, aš būčiau ten, kur aš esu. Tai tu irgi man tu. Man reikia su tėvų vlogų. Ne, nu, jo. Kažkokie smegenys. Bet šiaip podcastas geras būtų, podcastas būtų geras. Trys Antanai, tu, Kislekas ir Antanas jo. Jo, kaip vadintas trys Antanai, tiesiog, wow, Emilį, pasiūlyk šitą idėją kažkam. Bet Emilį genelės, tai dėsiu, tai pizda. Žinau, koks būtų A ir būtų baterija. Baterija, jo. Ei, genius, Emilis. Pirmo lėrio smegenys, kaip atragas pasakytų. Jo, bet man zavys mano. Pirmas lėrio smegenys yra geriausias komedijos smegenys. Geriausiai, ko reikia Lietuvai. Jo. Kislekas, dabar turiu, rašau bildinių programą pabičkį. Aš tau numesiu visus bairius esu išsirašęs, aš tau numesiu ir tu damėsi tagu. Kiek tu man tai kaip? Aš irgi Martinenko numesiu, tada kažkaip perėsiu. Žiūrėk, už tave padariau, bet gali nebesirašyt. Ką žinau, tai žiūrėsiu. Aš to irgi numesiu, aš jiems galiu numesiu savo. Ne. Aš bildinu irgi dabar. Bet tai daugai, tai jau turi. Ne, aš dabar naują tik tą rašu epizoną. Aš nežinau, kai aš nelabai turėsiu dabar daug, nu žiūrėsim. Neturi laiškų presesų. Dabar, blėt, ne, palikau, nacho, bet šiaip galėjau pasiimti iš tikrą. Na, kitą kartą. A jums daug siunčia? Daug. Ne, jis laiškų turi iš kalėjimo. Pasiėmiau visą archyvą laiškų iš kalėjimo. Ai, kur tau rašė, kur turėsiu. Ir ten tokie jokingi, aik su nachoj. Kur man... Palauk. Gali vieną pasakyt. Pavyzdį. Palauk, ta prasme archyvą, bet tu išsiūsdavo juos. Ne, tai man, kai paleido mane iš zonos, aš viską pasiėmiau juos su savim. Sako, nori pasilikti juos. Supranti? Tai kopijas išsiūsdavo? Tugi kaip parašai laiškį? Klausyk. Nu, davai. Daug buvo laiškų, kur aš pats turėjau. Jo. Daug mano motina laiškų gautų iš mano turėjo pasilykus. Tai tos laiškus, kur aš turėjau, aš jas pasiėmiau už zonas. Tada grįžau. Bet dabar... kurių tu neišsintai? Ir dar man kalėjime padavė, dabar klausyk. Man motina pašto vis kūsdavas laiškos ir aš nesuprasdu pradžio rašo. Na, tau jau siunčiu 10 laišką. Okay. Kaip tu sekas? Ir aš žiūrėjau, aš negavau iš jos tiek laiškų. Ir kai mane paleido iš zonas, man davė tokią krūvą laiškų. Sako, jim... ir visur tėvas svastikų pripaišęs jį. Ir tiesiog dėl to nepraleisdavo. Ar laiškai, kur nepraėjo pro mūsų tą tipo patikrą, kažką, kur netityko kažkas. Oi, suna. Ir jie mane, aš dachai iš jų laiškų gau, kurių net mane padavė. O nesakė, kodėl ne. Kas ten turėjo būti lietuviškai vis tiek? O žinai, dėl ko nepraeina laiškai? Tiesiog kažkių kivordai gal yra, nes dėl to zonai, žiūrėk, kol aš gaunu laišką, man praeina mėnesis, ir kol aš išsiunčiu laišką, gauna praeina mėnesis, nes ten jie eina per patikras, jie turi gauti vertėją, šifruotos laiškos, nes aš dar nebuvau nuteistas, jie galvoja, kad aš nusikaltimo informaciją kažkokia. Ai, sunahu. Tai ten turi praeit pra viską ir jie galvoja, kur slėpi tenais pinigus ir panašiai. Taip, tie visi. Kiekvieną laišką kodoja, žiūri pirmas raidės, šeilės. Ar yra užslėptų kažkių žinučių tenais dar kažkas. O ten tiesiog man tėvas rašo, kad Hitleris maladėts, na. Visai paprastas laiškai, Hitleris maladėts. Kubliai. Nu, pavyzdžiui, man motina atsintė vieną laišką, ten jau man teismas, to turėjo būti ir jie bandė tokį advokatę gerą gauti. Ir man motina sako, nu, žinokia, myliau. Palai, žinai ką, labai prašau, gali išsitraukti ir paskaityti. Tipo, ne perpasok, bet paskaityk laišką patį. Turim fotkių. Tu turi su savim kažką? Neturim fotkių, nes specifiškai toli gyveninu čia.
to laiško tai nefotkinu, ten su tėvu fotkinu. Nu gerai, gerai. Važiuot paimt. Sorry, sakyk, sorry. Man žodžiu. Man teismas, motin, tipo, parašė laišką, sako, nu, tai žinai, tą advokatę ten, kur žiauri gerai, kur tau tu turėtų ištraukti iš čia, sako, tai žinok, negausim jos. Bet sako, tu nebijok, sako, nežinok, viskas ne taip ir blogai, nes viskas dievo rankose. Ir tiesiog mane, man tipo, jinai mane guodžia, kad dievas, kad ne, mes neturėsim advokatės, aš neturėsiu advokatės. Dievas pasirūpins. Dievas, bet dievas pasirūpins, sako. Nu, tai va toks. Va, tai ten... Gal gerai, kad negavai tokio laiško, ne? Tai šitą aš gavau. Aš tą gavau. Tu sėdžiu, man to į teismas rašo, nebus advokatės, bet dievas. Teisinė sistema, vis ant dievo pasakyti. Jo, ja, viskas ant dievo dabar paremta yra. Tai, nu, visokių tokių įdomių būdavo. O tai palaikė tėvai, ne? Sipriai? Jo, jo, palaikė iško. Biškui, tu žinai, jeigu negaudai laiško. Tai ne, gaudau, bet ne visus. Gaudau, o tas Danis išžadėtų tėvą, jeigu pakliūtum į kalėjimą už kažkokį žvagystus. Ne. Bet gal priklauso už ką? Nu jo, nu vis tiek, nu, kas ten tie blogiausi dalykai? Nu jo, aš nevedu dabar nusikalstamą gyvenimą, jeigu vėščiau kažkokį ir jeigu kas klauso. Prastosi, jo, jeigu kas klauso. Jeigu prastosi sąjį. Bet tu ką tik sakė, kad šešios šalyse paieškomas esi? Jokavau, jį pasakiau dar, kad jokauju. Anuliuoji iš kas, jokauju pasakai. Mane vokiečias, kai mane pagavo, aš tik sakiau, jokauju. Toks prie būsikas su tėliu visai, toks, jokauju! It's a friend! Operatoriai šonai iš kameram. Vaktom irgi. Bet blei, pizdavėčiu, nu, jau daug kas jie tau sakė šitą, bet jeigu ne Vokietijai būtum sėdėjęs, blei, kaip pakeistų tavo gyvenimą jaučiu. Ai, Lietuvoje, jeigu būčiau, tai homoseksualas. Nu, bet aš dabar irgi. Aš manau, kad čia mažiausia tavo problema būtų. Homoseksualas. Ne, nu. Nes, nu, ką tu ten Vokietijai, gal tau jauči negali ten privės, kad šeima siūs tai dar kažką, nelabai galvojau čia apie tokį. Ne, kolonija, ten jis yra, blei, ten hostelis. Viską griežtai. Ne, bet ten, nu, ten buvo griežtai, nu, viskas pro langus tu nematai, grotas, trigubos nachui, vielos visur. Tu gauni, jo, bet tai skerpa, netgi nėra. Mentalitetas žmonių, kaip vertintų? Buvo tos panetkės. Bet ne su vokiečiais sėdėjo. Buvo tos panetkės, bet ten, kur sėdėjo vokiečiai, vis nebuvo. Nu, tai. Buvo labai minimaliai ir jie šiaip būdavo, jie vos nekad mažiausiai ką padaryti. Vokiečiai naciniai nusikalsta. Jie vokiečiai ten kaip tik tokie debili. Nu, tipo, jie nebūdavo stiprus, nežiūrėdavo jos kaip kažkai stiprią community, nes ten visi pas mus pasiskirstydavo palei tautybę. Tai, kai tu eini lauką pasivaikščiot, kai duoda tą vieną valandą išėti lauką, visi palei rasę pasiskirsto į kampus. Tai albanai vienam kampe, turkai kitam kampe, arabai kitam kampe, vokiečiai. Sakai, kad rasė, bet jie visi tos pačios rasės. Iš tautybė, tiesiog. O būdavo kampas, kur vienos rasės, tarkim, nes yra, nu, tarkim, egiptietis, bet ir iš Nigerijos žmogus. Jododžiai. Kur nepraeina pagal jokios kalbas. Jododžiai, visi jododžiai būdavo vienam, jododžiai būdavo tik su savim. Tik o mišrūnų būdavo? Mišrūnų? Ne, aš būdavo žiūri keistas. Pavyzdžiui, Dreikas. Aš būdavo žiūri keistas, aš būdavo... Su Latvijai tiesiog, nes daugiau nėra lietuvių. Vienas įskirtinių atvejų, nes aš tiesiog su albanais būdų vienas baltas nachui. Eminem. Nes aš plikai galvą ten nusiskutau zonai ir tokia mano šviesi plaukai žiauri buvo ir tiesiog kaip Eminemas atrodžiu. Ilgas plonas. Aš tik dar kartą noriu pasakyti, kad blėt, kai aš atsimu tave open mic'e ir kaip tu dabar atrodai čia pizda kokia du. Jo. Eina nachui. Ir pagal jėkingumą. Man tai tas jėkingumas. Jo. Pagal viską, absoliučiai. Čia du skirtingi žmonės. Nes jis buvo žiauri, nejėkingas. Ne, bet toks labai kuklus berniukas, toks kūdas, visą, žinai, taip pat trumpi plaukai, toks... Jo. Skūsta galva. Šilapuką. Tu atrodo ketvirtoką pamatytum ir, žinai, po trečio kurso žmonės žmogą. Bet tu su papirka, tas savo labai pergionai. Lindai man subinė, kai sakė... Man atrodo, tu kai tik pradėjai toks, biši kaip saldis dabar, kur labai pergionai dėl to, kaip pasirodai ir ant scenos. Nu, iš kažkur atėjo, kaip Sauliui po pandemijos tau atėjo pasitikėjimas iš kažkur. Blet, net jo, ar po pandemijos, ar po ko, bet tau krekino smegenis, kur tu buvai niukas ir... Ne, aš gavau pasitikėjimą, kai su kitais pradėjau saiti. Kai kažką, atsimenu, aš kada pirmą kartą pradėjau, kai pirmą kartą gavau pasitikėjimo, gal tas lūžis buvo pagrindinis, kai aš visai galvodau, kad aš visai tylėdau ir stengdavus nešnekėt, nes aš galvodau, kad aš parodysiu, koks iš tikro esu, kad aš degradas, kad tipo visi dūkins mane, žinai, ir pizdavosi iš manęs. Ir aš tada visai tyliai būdau, bet vieną kartą atsimenu komunijos kažkiem open mic'e, aš užlipu ir aš aš žiauri subombinau ir aš jau nebegalėjau laikytis ir aš nulipu būt, kad atsimenu, ir pratrūku ir pradėjau tiesiog skūstis naktį. Kur, blėdi,
girdėjau, nakur, apie deraskis, blė, kur, kaip pysi, nakur, šinėši, kur apalts, ir tada žiūri vis žvengia. Čia negali būt, kad čia vyko kablį, bet toj mažoj sienai, niekur dėlas, o tam mažoj sienai. Ir aš žiūri visi sėdi žvengia, ir tam kažkas sako, tu visada va taip tipo galėtum. Gali būt, kad buvo kadlės. Ir tada gimė Emilis. Ir tada jo. Dachuja komiku buvo, man atrodo. Jo, ir va tada aš toks įgalvoju, a, ok, čia zabys, reiškis, aš galiu taip daryti, nieks nepizdavos manęs. Viena kingesnė istorija buvo, kai Visickas irgi tik atsirado ir pasirodė ir skilino, kaip suprantu. Ir tada Emilis greit nubėgo, Visicką pamatęs prie airių ir sako, supratau, ką reik daryt, reik būt storu. Jo, aš pripriežiu, kai tas buvo turnyras, tasai, kurio pinigus galėdavai gauti. Kada? Sako, jeigu tu nuo Hardy, aš supratau, man reikėjo. Bet čia, kai laimėjo jisai. Jo, visi iškerdė. Iškerdė, tai tikrai geras buvo. Aš jį būtų priklausos turnyrus vėl daryt, man patikdo. Aš neįčiau pats sutalyvauti, negi. Bet tai nieks nedarė, bet čia problema yra, kad aš galiu tu pats tai daryti, tai pats dalyvau tada. Čia su visais, tak parodytis, problema yra. Ir tu laimėtum visada. Padaryt taip, kad tu visada laimi. Ką dar norėjau dėl tų pinigus, visi skas. Plau, įdomu, kas... Ai, turnyra, blėt, jo, aš jį būtų priklausos padaryti turnyra, bet nėra tau tie komikų jaučiu. Nėra tie komikų, yra komikų, naujų gal nėra. Jau, išteks. Ne? Aš dar atsimenu, kai aš tik pradėjau per Mike's vaikščiai, atsimenu kažkada pirmąjį Antanas prie ir darė tą savo, aš dar atsimenu, kai Antanas man darė Antaną, kur aš atsimenu kažkada gerai pasirodžiu ir Antanas prie mane sako, hei, sveikas, malonu, aš Antanas. Sveikas, kaip laikaisi, kaip sekas, visai neblogi bairiai, gal, žiūrėk, gal norėtum kad darsi powerclopint, labai patinka, kaip tau sekas, kaip sekas. Skamba kaip Antanas. Mes tada varėm workshopint, atsimenu. Ble, jo, tą pirmą kartą workshopinam Vero kafe pylimo gatvėje tenais ir dabar dar workshopinam. Bet ten kiek mes visi skirtingi buvom, tada pamenu, kai suvykčiau, tai tik... Tai Antoškė tada atrodo, kaip... Kablysė dėdom. Antanas kaip advokatas tada atrodo, kaip advokatas. Tai jaučiu pasikeitė gal, nu, vat, vanilą, žinai, patreks, matau, tu labai stipriai nepasikeitė. Nu, jūs susformavo personalį. Ne, aš nepasikeitė. Jau labai senai susformavęs. Gal nebent, kad, tipo, atviresnis aš kad daugiau, nu, tipo... Realiai, tipo, ant senos kitas dalykas, bet šiaip aš nesijaučiu. Jis jau tas personalis susformavo tada, kai tėvas šaukdavo ant jo liepį. Jis paskutinį dyžą. Užtvirtino. A, jūs jau kalbat apie, aš galvoju, kad negalima. Ne, mikrodozėm galim. Pradovazėm galim. Aš lauksiu kalantį, kai pakviesit, nes Antanas išnaudoja jau viską. Kas dar, aš galvoju, kas dar pasikite. Jo, nes, nu, tipo, man visai atrodo, kad, tipo, Jasaitis žiauriai irgi sprogo vienu. O, jo, ir aš sakau, aš jam pasakau šitą, kai jisai su Olegu pradėjo dirbti, aš galvau, kad o čia Olego projektas jie, kuris jam rašo programą ir Evaldas sako tiesiog. Jasaitis, aš pasakysiu, kada Jasaitis pasikyti. Nes jis sprogo labai. Jasaitis pasikyti, kai jis piktas pasidarė. Tiesiog, nes jis atėjo pražiūrėjo toks linksmas būdavo, toks, lysdavo iš įgina, po to pys vieną dieną atėjo tiesiog piktas, nachu, visą. Man atrodo, kai susirga, kai psichinis lygos išlinda į viršų. Čia nesusijęs biškai šitas su nėra jau pan Maikos ir turi špysę, kur užlipa žmogus ir sako, pleš senas. Aš tai jau ne... Tu bandai įtikinti, kad šitą... Tiek daug žmonių lypa ir kas antro žmogaus yra. Ir jiem, aš senstu. Ir jiem 21 metus. Jo. Kultus apie nes, ką tu šneki? Kodėl tu jaunas įsensti? Man šoks rintas. Čia todėl, kad tu atrodai jaunai ir tu supranti, kad neturėtum šitą temą kalbėti, todėl tu pateiki žmonė maždaug, aš senstu. Ble, aš dabar ką tik supratau. Ne, jaunimo, kurie atėmė pizda, ble, tu uždėjau nachui. Jo. Kur visi, seni, senstu nachui. Aš pradu suprės senius. Nesuprėti tu nieko. Gerai, sakyti. Kitus bairius. Olegas, atsimeni per tam podcastą, ką mes šnekėjom su Olegu. Pusę valandos gal Olegas rentino, kad per podcastą komediją jam labiausiai išpisakai per komikai per podcastą šneka apie komediją. Ir kad žmonės, mes dabar visą podcastą. Pohman. Jo. Ne visą. Tai kas yra. Mes bet, ne, žinai, kad jisai pys savo podcastą ir tą patį nachui darysi. Jis ateina priešinė, kad nereik taip daryti, daro pats tada. Mes visi komediją esam nuo 2 iki ten 2-8. Ir žiauri visi jau. O, Kristoforis, tai. Tai yra pradedančių komikų, kuriam jau pensija tuoj bus. Skerbeliu kiam metų, blėt. Kristoforui 3-8 patrako, 3-5 nachu. Jo, nu tas yra. Bet pagimdė esam visi jaunie, man žiūrėjau visą, nes publika kartais atėjant 3-5 metų ir man gaila, kad jie turi vaikų klausytis. Kaip jie nachui opime, tenai saras valgė ir panašiai. Bet aš man atrodo, kad jie mėliau to klausytis, negu kurie ateina ir aš senstu. Kur tu tik matai, kaip tu atrodai, kaip tu sensti, blėt. Per kurią vietą tu sensti? Aš sensu, blėjau, kaip špysiu tam barakė gyvenime. Jo.
Šiandien belia kaip senus, turite atsikeliu, nenori niekur eiti. Ble, man dabar dar tas yra biški, jau atrodo, kad aš nebe vienas sako ant sienos, kad ėjai, aš iš Panevežio. Nes dabar, pavyzdžiui, buvau open mic'as vakar, aš užlipo ant sienos, užlipo Laskovas, ei, sveiki, žodžiu, buvau Panevežį vakar vaneseniai, bum, tada po Laskovų užlipo panata Agnė, o sveiki, žodžiu, čia buvau Panevežį nesenai grįžęs, ir tada aš užlipu ir pas mane irgi toks pat priemisas, žodžiu, buvau Panevežį nesenai grįžęs, na, trys žmonės iš čilės, visi nesenai Panevežį buvo. Tai Kadlerio čia labai hekas, jis čia daro su, nenoriu spoilinti bairį, bet jis turi dabar, kur atsidaro savo programą, oi, čia Panevežį, bam, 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 tasai miksas yra, kuris jis pasako, o, Panevežėtis plus kažkoks dalykas, ir tada sumiksuoja ir žiūri, komediją gaunas. Čia hekas, belia koks yra tas. Aš negaliu pasakyti, o, žinot, aš tai Klaipėdai buvau, mes tai skaitėm poeziją. Nebaidu tai Klaipėdai, jau kiek metų, nevažiuoji tada. Man kiek Klaipėdai nerūpi, nu, tipo, koks asmenybės brožas yra klaipėdietiškas? Kas yra klaipėdėtis? Klaipėdėtis? Aš pasakysiu, kaip aš įsivaizduoju, kas yra klaipėdėtis. Aš padaryk. Bas... Žmogus su garbanodais plaukais įdegęs, susivaręs ir surfina, nahui. Jo, jo. Sen jie visi... Tada į pataraką pažiūrė visi. Jie visi turi tą, jie turi tą cocaine body. Jie turi tą cocaine body, kurie jie taip žiauriai kūdi, čia į dūbę viskas. Jo, jo, jo. Toks, žinai, peilio aštrumo. Tai čia nidiečiai, čia nidos. Jo, bet yra dar klaipėdiečių, kurie bet čia jūra, važiuoja jūra, čia pajūvai, pajūvai žmonės. Jo, gal, nes jie gauna tos saulės, nahui, pastoju. Jo, jo, jo. Jis yra tokie žmonės, kur tik smirda Klaipėda. Mes nesam Kalifornija, blėt, jo, jo. Saulės tik pati. Čia daugiausiai, kiek yra Lietuvoje. 600 kilometrų skirtumas. Arba dar tokie, kur kalba su delfinais ir po vandeniu gyvena ir turi tokie iešmas. Jie visą laiką, kur į stovyklas tas pysa, aš, blėt, nesuprantu aš tų žmonių. Kiekvieną vasarą, jo, varim čia į tokį jogos kaitinimą, veikinimo stovyklą. Tu ne veikin. Kodėl jis ten susirenka? Kur sujungia dvi labiausiai skirtingus susiemimus, kur joga, kur tu sėdi lankstais ir tada kokį nors parašiutus sujungia. Na, ir, kur, aš 18 panų, kur metrės 9 blandinės modelį išvizas boksų stovyklą. Ką tu ten veiki? Nedarei tu jokio bokso, blėt. Varei tai sakinydą vyną pagerti iš vienkartinio tą padelę. Aš, blėt, nemėgstu labai. Nemėgsta, ne? Tai tokius lėkia, tokie tų žmonių nemėgsta. Tokie tų gražių žmonių. Aš nemėgstu žmonių, kurie uždirba ir turi hobį. Jo, jo, jo. Būkit miserable visi. Kurie mėgojas gyvenimam. Jo. Aš šiaip galvau, kad jie kieti yra visi. Mes numarėm su pataraku į šaknis. Ir aš pirmą kartą... Va, muba! Aš pirmą kartą mačiau... Šaknų festivalį. Ir ką ten jis kaitinant ir jogą darė? Ne, ne. Šaknis buvo... Ten buvo žiauriai kieti žmonės. Buvo gražių žmonių. Da. Buvo žiauriai kietų gražių žmonių. Ir jie buvo visi tokie... Hey! Jo, jo. Ho! Oh! Jo, šitas darė. Vienintelis plius. Vienintelis, kodėl jūs juokite, šiandien jūsų nevyksta. Vienintelis pliusas tų žmonių, kur, nu, tikrė, tu išta, kad jie nedžedžina kitų žmonių. Čia, blėt. No judge zone. Ne, bet nu, su jais gali, kadangi, tipo, jie pas jos ant tiek atpisto smegenis, tu jam gali sakyti, jie tokie, wow, say, nice. Bet jie... Kad ir kas, tipo, tau patinka. Aš suprantu. Jo, va. Aš suprantu. Čia rimtai, kalbant, tai jie labai yra cloud-based, tai viskas turi turėti klauto, kad būtum su jais, kad jie būtų vien su kitu. Ja, ten daug fake šūdo yra vis tiek čia. Ir aš klausiu, sako, kodėl jis toks kietas yra? Ką jisai daro? Koks jo darbas? Kaip jisai dizaineris yra, logotipus daro. Jo, logotipus daro. Šveicarijoje gyvena 4 metus, bet dirba iš Lietuvos. Net ne tokių, ten yra tokių, kur tiesiog važiuoja į Italiją, gyvena Italijoje, vynoginuose dirba ir jie už tai nemoka pinigų, bet leidžia ten gyventi. Ten va tokie yra tiesiog. Galėtų tiesiog kartą per metus nuplakti viešai tokį žmogį. Visiem gerai būtų. Matėt, gerai Stalinai, bet intelektualyje visą. Tiesiog rankas kojas, tai pakabina vidurį ir tada kiekvienas žmogis biškį papasko. Jaučiu Adolfas tą patį, dėl ketvirtais kalbėjo. Pradėjo nuo to. Bet intelektualai nuplakti reikia. Markas dabar jaučiu klausus ant mano draugų. Ant mano klientų. Markas jie iš lėmenį nešioja. Aš pamatau žmogus su lėmenė, iš taip, tas pradėt trūkščiat biškiekis. Aš nežinau, kodėl, bet... Ne, nu, čia gali būti, kad aš neturtingai augo. Čia Lietuvos, čia tiesiog Lietuvos tik įslekas, žodžiu, kai įslekas, žiauri nekenčia Lietuvos cool community. Sen, kai jie iki sausio mėnesio, kol iki minus 15, nukentė su lėmenė vaikšto visą laiką. Tu nežinau, neturi sitriukęs tiesiog kas... Įslekai, esi tūsinės.
Opiume. Ne. Anai, mešai. Ne, aš... Supranti, kai slekai, aš tu galiu prisiekti, nuvarytum į opiumą arba į galeriją. Tau paspausto ranką kietas žmogas, tu kurą kitą dieną ateitum čia su lėmenim. Ja, ja, ja. Žiūrėk, įteina įdegęs. A, suprantu. Na, suprantu. Aš negalėčiau pulofin tokio. Tau reikia vieno rato ir tu paleisi. Jo, gali būti. Vienas ratas nuo... Tu esi vienas ratas nuo Nidas. Rokai, kaip manai, kuris geresnis podcastas yra PVŠ ar mūsų? Skirtingai auditorijai čia. Ne. Ne tokia kaip jisai klausa. Tranzicija. Iš to norėjai jaučiasi, anai jau paklausta, ne? Ne, dabar gali paklausti. Ir dabar. Ne, bleš, šiaip įsivaizduoju, kaip kislekas atrodytų, jeigu jis įdegtų. Ir tas dantis iš Turkijos. Jo, pistos dantis būtų garbanoti. Kaip pasigūlinkit, Belmondo, kaip atrodo. Būtų garbanoti plaukai, ar jis toliau rašytų bairis, žiniom, ar jis kažką kitą darytų. Pakeistų jis asmenybę savo. Ar jo išvaizdą pakeistų asmenybę? Aš pasikeistų nuo pajamų. Aš jau pastebėjau, kad kai turėjau gerus metus ir kai labai dėjo pajamos mano, man taip... Ai, žiauri gražus pasidaryti. Ne, tiesiog, nu, tipa, tu jau ties, kad nereiktų man tokio... Man atrodo, kad tu grimoliu taptum, kur tu turi išvaizdą visus duomenis, bet nepasitikį savim dar vis tiek, nes prisimini savo šaknis, žinai, kur įgautum tu super išvaizdą, tu toks vis tiek viduj būtum kislekas. Ne, man tu... Toks kartais pasinaudotum. Aš jeigu negalėčiau su tai išvaizdą daryti nieko, tai jeigu man babkį nenešu, koks skirtimas, tu tipa... Ne, tu ne, aš tu babkis, tu gėjų pornus. Iš ką, matat? Gėjų pornus eitusia webcam. Royal Escort. Aš negalėčiau dirbti, nes aš bandyčiau visą laik scenarijų pakeis, kad čia galima jokingiau biškai. Kisleka visiškai kitokį žmogų, kisleko vertybės visiškai kitokias. Viskas, ką... Ai, bret, gal kur vėl? Tiesiog... Vertybės, visiškai kitokį. Bandė apginti mane, šnekiek, Antanai. Aš netrukdysiu niekam. Čia yra kisleko vertybės, va čia yra... Ne, jisai yra širdys, jam 50 metų. Jis yra paprastas bičas. Tai ne paprastas, man nugarai 50 metų. Tai va, jisai yra senas, jisai gali skirti, tu gali skirti, kad senas tikrai yra. Blet, bet tokia stipri ta gyra, eiktų nako, Čia gyra gera, tai tokia. Metoniška. Kiek čia? 0,5 daugiausia gali, ne, 1,2 metų daugiausia gali būti. Šiaip nebereik pirkti mainstreaminį, reik pirkti lietuviškus solus. Blet, skanus, žinokie visi. Jo, jo, jo. Solus nori pasakyti, kur Lietuvoje. Nu, dai. Biržose. Biržose? Esame įdėję biržų gyvalų. Visi šneka beleg šią dalyką. Mes varydavom specialiai ten, iš Panevėžį biržus varydavom pasimaudyti, pasidaužyti ir biržalus perėti. Čia Panevėžiečio savaitgėlis skaitosi. Su alum geriausiai, jeigu turi babkių alaus bibliotekai, yra čia šimta, nu nieko nėra geriau. Bet čia, nu jeigu turi pinigų, nes ten bokalas, taip pat ten yra pigesnių, yra paprastesnių, bet dažniausiai nuo 5 eurų būna. 5 eurų? Bet ten, sen, nu tipa, aš nesu dar nesutiks. Aš nesu radęs geresnės vietos, nu tipa, yra, žinai, barų savo atmosferą, bet alaus prasme, nu, nėra geriau tikrai. Bet alus yra lietuviškas gėrimas. Blejo. Alus yra mūsų, pavyzdžiui, ne Valančius. Ne šnapsas, ne. Į Valančius jisai, nu, kur blaidydavo mūsų tautą. Jisai sakydavo, oi, negerk dėktinės, bet prie šal nesakydavo nieko. Tai nes senas jau šitas įstignimas, kad čia nestiprius gėrimas yra. Nu jo. Bet gali, kaip sakant, savo kaip vaikams nukis ištrūpint po to gėrimą išgėręs. Yra labai, aš pasakau, Vilniaus salus su prieskoniais, jis taip ir vadinas, ten 7-3 man tojo laipsnių. Aš manau, 3 tokius įpisau, vos neprepisau telefą ir pas nepasiklydau miškėtis. Jo, kislekai, tu šiaip daug geri, bet labai mažai pakeli. Tu esi... jo, nu nes aš geriu tik alų ir aš tipo... Gali būt, kad tu turi tą Žiulio Verno sindromą, kur turi Emilis. Aš turiu pasakyti. Knygas ir aš... Tavo kepinis. Jo, labai su batiskafu noriu nusireisti. Tavo kepinis gal bilirubino neskaido. Gali būt, aš nežinau, aš tiesiog, man dabar, aš jau jaučiu, kad pradeda nugarę pabiškį pareit. Tai čia ne dėl to? Nežinau, bet aš laukiu, kol vidiniai organai. Ne, kislekui tikrai kažkas negerai, nes aš jam kažkada pasiūliau žaist futbolą. Futbolą, ir jis man sako, blei, žinok, aš negaliu žaist, man iš dantenų kraujas pradeda bėgti. Man su futbolo kur problema yra, tai vis pirma, aišku, jeigu žaidi ten didesnį aikštį, reikia daug bėgiot, bet kitas yra... Tai būti fiziškai stipriam. Ne, man aš staigiai galiu užsinarėti šikt. Čia didelė problema. Bet grimaliai nemaišiai. Čia pas alkoholikas tas būna, kad alkoholikai labai šūdinė. Jo. Šiki kelnes. Ne, į kelnes, bet labai... Tu turi stomą gal? Nežinau kažkai, bet labai... Stoma? Labai mane pučia. Aš galbūt atkrono lygą turi šitas galbūt. A, jo, gali. Nežinai, kas yra stoma? Ne, kažkai. Kitos storija žarna ištraukia tau per čia ir tu šiki...
Per, iš... Tau per pilvą skylę padarė, sorry, žarnas. Bet šunim būna šitas. Visiems būna, jaučiu. Visiems būna. Ne, neįsijausiu. Ir delfinai, ir kisliakai. Jo, delfinas su maišiu, bet tokį priryštą. Terminuok, žinai. Man atrodo, čia storosios žarnos vėžys ir kai tau išpjauna daug žarnos ir nebe nueina iki subinės, tau užtraukia. Čia va blogiausia, ko aš bijau su alkoholiu, tai šiknos vėžio, nes jis neišgydomas yra ir ten 9% mirtis yra. Jo, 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 dėl to. Mano senelį, man atrodo, yra beveik amžinatilis. Nes, pavyzdžiui, su skrendžiu, tai aš turėjau kolegą, kai tipo, mama skrendžio vėžius sirgo, tai sakė, visą skrendį ten išoperavo, tipo, vos neišėmė, tai sakė, visok ten metus ar kažkiek ant specialios dietos panašiai, bet po to, nu, tipo, visok turi valgyti ant popierį, nežinau, ką šiki maišą. Jo, jo. Bet... tu dabar šiki maišą jau. bet čia savo noriu. Bet tada, kai buvo Galapagose tos ar kur tenais. Šis šikės į maišą. Vėmį panašiai kažkas. Ir... Ai, bet aš esu šikės į maišą, pamenu. Aš kai gyvenau Anglijai labai hujam būtę, kur nenorėdavo į toletą, nes žiauri smirdėdavo ir ten, nu, būdavo žiauri tiek kambariokai. Kaip tu breikinčiai, aš negaliu klausyti. Tai aš šikdavau į maišą, pamenu. Ir tada tą maišą naudodavau kaip šalituvą. Sveikis dėdavau ten daiktus ir tada užsidėdavau ant lango tos rankenos. Mm. Persimesdavau ant maišą, ant rankenos, laukę ir taip būdavo mokyti. Šaltų... Aš tiek epizodų, aš žinai, ką tu ką tik padarytų su griovį visą čerekterį, kurį aš tau bildinau per tiek epizodą. 30-as, dabar yra 31-as epizodas, aš visą laik bildinu, tėvai multimilionieriai, atostogas gyveni paplūdimi. Ne, jis... dabar jis sakas, šikai maišą, kaip šaldytuvą naudoja. Tiesiog dar išgida, kur visi turtingi vaikai, ei, man įdomu, kas būtų, koks jausmas neturėt pinigų. Aha. Ir jie da padarė tą, kur aš pabandysiu gyventi atskirai, vienas. Eik tu, ir vis tiek tėvai dahoja babkių siunčia ir aš nesuprantu, kur jis. Tu pasirodasi asocialus asmo realiai. Supranti, jis kai norėdo šikti, jam ateidavo žmogus ir padodavo kybį. Dabar jis vienas, toks ką daryti, maišų žmonės šiką. Tiksliai, turėdavai šūdų vyrą. Aš šūdų žmogą. Aš gyvenau vienas pats Londone ir bandydavau išgyventi, jis negalvoja. Okay. Kas Londone šiką? Realiai būdė, pala, tu kažkada atsimint sakytų, kad tu iš prūvų, aš iš prūvų. Aš kilęs iš prūvų, I'm from the hood. Putinas sakė, nes išyta tai. A ne? Jo, jo. Sakė, skaitė kalbą, kad tipo, aš iš apačių esu kaip jūs. Šiaip kas dalinai tiesa yra, nes labai... A nėra, yra. Kad rūsiai visi iš apačių? Ne, ten yra, kad tipo, biografija jau ten sukūrė per daug laiko, bet esmė, kad ten iš kažkokio miesto ten nepasiturintis tėvai įvežė, ten jis Grūzijai gyvena ar kažkas tokio ir labai labai... O čia tikrai istorija? Jo, jo. Labai labai dūkino Putiną, dabar yra vienas jo draugelis ten... iš mokyklos. Ne, multimilijardierius, kai su jo dachuje ilgai tipo, artimai bendravo ir dabar jis jau seniai Prancūzijai gyvena, duoda visiems intervius ir tiesiog pasakoja apie Putiną, kur visi ten, wow, jis čia blėt seni, mega mindas yra, ten 4D šachmatai, kaip jis mus apipis visus. Ir sako, kad realiai Putinas yra čivakas, kur turi dachuje kompleksų, jis nepriminėjo jokių sprendimų ir jis tiesiog, ei, gerai, man reikia dachuje pinigų. Tada, Paulius Arbonavičius. Tada tipo, neseniai pasako, kad... Tas, kur tau kybirą atnešdavo. Kur apie jį pasako žmonės, kad sako, jis supranta, sako, Putinui net halevai tipo, neduoda pys niekas ir kai jisai gavo galį, jis tiesiog pradėjo, ten jie moteris vežė, bet ką jis tiesiog... Nes žmogus gavo tipo, neribotą valdžią, ne, tam esmė... Ne šiaip nėra. Neribotus pinigus, sendėsime, jis turi visos valstybės biudžetą, nu čia nesuvokiami pinigai yra. Ir jis tiesiog ką daro, jisai savo draugeliam duoda babkių, jisai tipo... Jis tu bando... pateisinė Putiną. Aš nepateisinu, aš tik norėjau pasakyti, kad jisai sakė... Ei, mes turime kitą antraštę, kislekas pateisina Putiną. Gerai, tu kislek kaip politologas vos nerealiai. Politologas. Politologas. Aš dėl to čia ir atėjau. Politologas kislekas. Daug domėjaisi apie Putiną, daug žinai apie Rusiją, apie Ukrainą, visus tos dalykus. Ar tu manai, kad čia yra mitas, ar tiesa, kad Putinas pysa delfinus? Aš nesu girdėjęs šito. Nesi? What the fuck? Čia viena iš pagrindinių teorijų sąmokslo yra, kad jisai tipo pysa delfinus. Aš esu girdėjęs šitą. Nežinau, iš kur čia išlindutas, bet kas... Ne, aš tikrai girdėjęs šitą. Aš tikrai ką žinau, kad Rusija turi karinius delfinus šitą, tai tikrai žinau. Kamikadzės? Jo, jo. Oik tu, okay. Čia real shit yra. Taip, kur susinaikina irgi? Kaip aš nežinau, ar taip, kiek jos nuo žvalgybai, kiek susinaikin, bet taip, jie turi karinį dalinį, kur delfinai yra. Eik tu, nahu. O čia tiesa, kad jisai treniruodavosi dziudo ant savo žmonos Liudmilas. Ble. Neseniai pasako tas jo draugelis, kad taip, ne tai, kad treniruodavosi dziudo, bet taip, kai jisai buvo svečiuose pas jos, jis ten gėrė. Ir... And fake. Ne, bet
tipo žmonės sako, kad maždaug va, ką iš tipo geria ten su Valodė, žinai, sako, taigi jis pripysęs, nu tipo keistas, pasidaro, sako, bėlė, žinai, bėdė ten panašiai, nu tipo jis Aš esu matęs tą, kad jo, aš esu skaitęs tą, kad ant jie dzido, nu tipo pizdavo jie ten stalo, ten permesdavo. Nežinau, ten, nežinau kiek, kad tipo taip smurtaudavo. Jo, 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 per daug. Aš manau, kad, jis galėjo, tipo, galėjo biškį tą daryti tokį, tipo, ne tiesiog smūtas, kad duoda į galvą, bet tokį, žinai, kad, nu, ne, tokį tai čia, jo, jo, tokį. Nes žmogus kompleksuotas. Blebits frikas jau čia reiktų, na. Nu, bet sen, tu nebūtų su absoliučia valdžia, blėt, beveik 30 metų. Jisai, aš galiu prisiekti, jisai mylisi su fiziniais objektais. Sen, aš galiu pasakyti, tu gautum vieną prezidento kadenciją, tai jau į kalėjimą, na, uždarytų. Jisai turi sąrašą žinduolių, kuriuos yra išpysęs. Jo, eik tu, na, Putino žinduolių knyga. Čia yra teorija tokia konspiracija. Yra net įrodymai, kad turi tą Putino žinduolių knygą. Jisai raudonąją knygą eina ir žiūri, kas nieko. Pamantas, ne, aš visą laiką paklausau jūsų podcastų, kai Remilis prie toks. Aš negaliu klausyti, aš išjungi, na, aš paklausau tą dalį. Jis vaizduoja, tu turi sėdėti podcast'e su jo čia pizdai. Aš paklausau tą dalį, kur būna realus įvykiai ir tada, kai jūs tiesiog pusantros valandos apsimetinėjo, kad Emilis kažką darė. Jo, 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 jo. Ir čia mano, eik tu, nako, aš niekinčiu šitą pizdą, aš noriu išeit, nako. Tai kad jūs patys šitą užvedat visada. Gal, tipa, jeigu veikia šitas veikia, aš visą laiką prasukiu šitas. Tai kas tau nepatinka? Netikroviškas istorijas. Ai, netikroviškas istorijas. Ne, nu, ačiū, kad ekspozini mūsų dabar po visą podcastą. Išimk šitą vietą, nes tu dabar... Tai ką tu nori daryti pralaužk vieną kriošinę? Dabar ir blėt faktai išnekėjo. Ne, mes jokingai pats... galim šnekėti, bet galim realiai išnekėti. Ne, nu bet žiūrėk, Kisliakas atėjo į Ro lygą ir dabar toksai, ei, jūs čia net iš tikrųjų nedarot imtynių. Jo, čia ne iš tikrųjų. Nu, Kisliakai, tu negali šito burbulo sprogdinti. Ką mes šitą surinkam daryti? Šau, nachui. Tu šau nepadarysi, kalbėdamas, blėt, apie kurą Ibanas Putino kadencijas, nachui, blėt. Tu sugadinai magiją, tu pasakysi manėm. Daugiausiai patrionų. O kas jie tokia yra? Seni Na. Tu pasakėjai žmonėm, kad kalėdų sėdė jos. Susianus susitraukė, na, blėti, dabar moteris privartauja. Jūs turėjo sustoti atsigerti biškį. Cancel drift. Aš, ne, šitą palik būtinai. Tada aš priminėsiu visą podcastą. Bet tu hipokritas, Antanai. Ibanas hipokritas, nes tu tą patį darai. Aš norėčiau irgi normaliai šnekėti, kaip pradėti šnekėti. Tu nenori. Aš žinau, kad jis daug istorijų negalit pasakot, bet yra tiek daug gerų istorijų, kai nutikė. Ir tada aš turiu klausyti, kai Emilis apsimetinėje, kad skaičiuot nemoka. Kodėl tai bet čia to bitas. Čia to bitas. Ne, bet čia, žinai, čia jokinga 10 minučių yra. Ne, jo, ne 10, 2 minutės čia yra jokinga ir ne visą patiesą ir po trečią tokią bitą supratinti. Callback irgi zaibės, bet žinai, kai tu valandą aš turiu klausyti, kai nu dabar Emilį paskaičiuok ir jis negali paskaičiuot, tipo 5 plus 7, kad čia 12 bus. Bet ten trumpas buvo ir visiems patiko šitas žiauriai žmonėms. Jo, tas sakingas buvo vienas sakingas. Žiauriai geri komentarai buvo, žiauriai geri atsiliepimai. Aš manau, kad tipo čia yra dėl to, kad aš jūs pažįstu tiesiog, tai man kitaip. Jo, jo, jo. Žmonės, kurie nepažįsta, jiems aišku, kad žinai, ten ir šau ir visą kitą, bet čia panašiai būna, kai tu, pavyzdžiui, nežiūri kitų žmonių, kurios tu pažįsti turinio, kai išneidži. Ne, aš darysiu podcast'ą su Roku ir Safu. Pizda, kai vadinsis Na, eik su man. Super podcast'ą, dėkaujame. Aš, Rokas ir Safas. Emilis tiesiog palengvina Arjansų darbą, kai intro montuoti reikės. Žiūrovų pritraukti. Ne, Antanas, aš palientano poreikius, aš įsivaizduoju, kad jam reiktų daryti podcast'ą šiaip su intelektualais. Ne su intelektualais, bet su bet kuo, kas yra komedijai, bet ne. Su jas aiškiai, daugiau negu 100 IQ. Aha, nu jo, to reikia su žmonėm. Ne, bet pats Emilis 106. Šimtas šiam IQ, čia, kur tu nusipirki flešą už 14 eurų ir 500 terabaitų čia yra. Ne, aš dariau IQ testą 100. Kalėjime? Ne, normalu. Pas Albaną. Internet. Pas Albaną. Kiek pirštų rodom už nugaros laiką. Jeigu atspėjai 200 IQ, bet duosi striukę panešiot tada. Tu halta darai IQ testą? Jo, halta. Halu. Atpažink šitos 5 aktorius ir pažiūrėsim, koks tavo. Jo. Do you know this celebrity? Jo. Tiesiog TikTok'ą, vidės, žinai. Įvardink šitas daržovės. Na, paskutinė užduotis tiesiog šūnį nušauti galvą ir... Klauzeris. Devi klauzer. Daugiausia, kur trigubai taškų daugiau gauni. Kodėl, pavyzdžiui, jisai turi, kodėl nesitatiruojat nieko?
Aš klasikinis vaikinas. Aš manau, kad komikai, kurie tatiruojas, atrodo per daug rimtai, kad priimtų savo, todėl man atrodo netinka tatiruotis komikam. Tu tiesiog neišsirinki, ką norėtų mane, dėl to nesitėti. Patarakas žiauri prieš tatiruotis yra. Aš pirmą kartą, kai jam paskui padarytis tatiruotis, aš jau tokį veidą nesu gyvenime matęs. Dabar jau esu daug kartų tą veidą. Kai paskui, kad baldus brangiai nusipirkau, toks veidas būna, kai ten pamato, ką aš maksimui perku, toks veidas būna, bet aš paskui, kad darysiu tatiruotis, patarakas toks... Johnny Depp padarai čia. Pasako, kokią darysis? Sako, gyvatė. Ai, nu blemba. Pusė Lietuvos gyvatė turi. Ne, žinai, kas yra. Žinai, kas gerai, Olegas, Emilis su tavo tetruotėm, kad jis yra apgailėtinos. Ir dėl to jis sėkingas. Patas maska turim tai savęs nepriėmė. Bet čia Amerikan tradicijos. Bet on bairės darai. Bet jis nėra apgailėtinos. Jasaitį šreką turi. Šrekais tatruotė. Bravo, jasaitis. Šrėkai, peliukus mažus, kurie kaip žmonės su lasdėliam kalba, sakinu. Du peliukai čia gyvi. Gerai, čia normalas, normalis. Čia nepriėmė rimtai. Šimtas kiam IQ. Bet, jo, nu gerai, bet sirgi nepriėmė, jis jam bairė darėsi. Jo, jo, nu taip pat pas mane pleistras yra. Nu jo, jo, kaukalė, pavyzdžiui, parodai tą kaukalę. Ir jos, supranti, pas mane jis neturi reikšmės, absoliučiai nėra reikšmės. Bet sakė, kingai atrodė, aš pasidariau. Na. Jo, labai gerai. Nes aš nenoriu kaip fuckboys atrodyti. Ai, ir Legas atrodės yra žiauriai. Nu, tipo, jisai daro irgi vien juokingas atrodės, irgi vien visi. Henris. Bet jau kiti daro, tai dabar kopijuotum gal. Ne, šiaip jo, aš pagauma, jeigu aš daugiau tatruočiau darysęs, man reikia žiūrėti, kad kad būtų kažkoks bairis, na, kad vien bairiai būtų. A ne? Vien bairis. Bet tai jo jokingo šitas yra, viskas gerai. Programą. Gal tiesiog man savo programą įsirašyti, kad lafo nebereiktų niekada. Tik čia laisvą. Česnakas. Ne, jo, mama tėtė. Mačiūtė, tie tėtukas, mašina. Nes aš pažiūrėjau House of Dragons ir aš noriu nusiblyčin plaukus blandiniškai, kad atrodo kaip Targaryenas, bet nu pizdės, negalima komikui taip daryti, realiai. Ble, tu galėtum blyčin plaukus, doj patrakas Malfoy, tasai smirdžius būtų žalia. Ne, jis būtų ir smirdžius, ir žmogus, iš kurio smirdžius prikolina. Jisai būtų žmojas to pačiu metu. Eik tu, na, bet šiaip jo tau tiktų, blėt, peroksidinį. Tai man tiktų ir tėtų. Bet čia išpratėjimo simbolis būtų. Ne. Jeigu jis nusiblyšintų plaukus, jį padarytų nusikaltimą ir nepakaltinamas iš karto. Nu jo. Bet šiaip jo daug piktesnis atrodytų su blyčintais plaukais. Tikrai kaip blogiukas atrodytų. Nestabilus tiesiog. Šiaip, aš krumplis galėčiau išsitatruoti, ant kaklo atitruoti. Tikrai šitas, what the fuck? Ir viską, the fuck boys būčiau tiesiog. Be, fuck boys. Patarakas iš tatruotais krumplis. A būtų priklausyti, kai tatruočiau ant krumplis. Taip, jeigu užspalintas, vienas užspalintas krumplis. Rarins akyvis, tai kam reikia? Nebūtų prikolas, nes nejakinga. Nejakingas. Aš dar nejau paklausti, kodėl Kristoforis pasisyrė tam paveiksliukė. Čia aš tipa? Čia Kristoforas. Kristoforas. Jeigu operatorius prizuminkit. Identiškai kaip ir special apsirengęs ir atrodo... Aš sakau, čia Kristoforas. Tas pats viršas, tas pats džempas. Antanas, neįleisiu šitą epizodą, bus trepdėjimas epizodas. Identiškai. Žiūrėk, vienas prie vieną. Operatorius prizuminkit. Labai smagu, nes Kristoforas irgi labai gerus vaikinas. Turi būti tremantras epizodas su juo ir kad čia būtų nuotrauka. Pažiūrėk, čia Kristoforas. Aš tau sakau. Šautautas, pažiūrėkite Kristoforo Vaidučio stand-upą. Ta proga. Jam nedaug liko jau tai bent kažkiek žmogus. Ir kas įkinga, kad aš esu pats pirmas žmogus tame video. Jo. A jo. Nu tu realiai nieko. Patriakas American Psycho toks biški. Ja, nu tai šitą dažnai gaunu, nėra kad... Ir šiaip nebairičiai yra Kristoforas. Nes Antanas išeina iš podcastą, darys su Rokeliu ir Sapo podcastą, kuris vadinsis Mr. Mūnė Show. Mr. Nėra Mūnė, blėt. Aš yra Kristoforas, nes jis pakeis Antaną. Bet kai jis sakys, pažiūrėt, bet turi kaip aš dabar uždėjęs. Aha, jis visiškai identiškai apsirengęs yra. Bet ne, bet į to žmogaliuką... A, ne, bet čia Kristoforas ir dabar toks nusipėjo. O kodėl tu kopėjo Kristoforą? Ne, bet Tai aš pasinėjau spešlo viens prie vieno, atrodo. Bet tu negalima, viens prie vieno. Aš pripažinau, kad patarakas yra silpnas, pripažink šitą. Oi, ne, viskas, ar ką, aš nesiginu. Jau gina, jis ginasi jau. Aš nesiginu. Viskas, jau gimės ant ten, bet nieko tokio. Bandžiau kažkokį jokingą pasakyti, bet gal nieko. Gal jums reikia kito Antano? Antanas, reiktų Antano jot pasikviesti. Ne, nereiktų. Jokinga būt, man atrodo būt jokinga. Ne, kiek jau kartų galvoju, kad tai bus. Žinika, patarakas sakė, mums kviesti Eliui Martinenko, kai
tada važiavom su mašina. Aš nesakiau. Aš mačiau daug jėkingų bairių užsirašęs buvo. Jai, šitas yra. Šiaip galim pakalbėti, ar... Bet žinai, kas bus, nu, jis ateis ir bus tiesiog geras. Padarykim priešiną, žiūri, gerą priešiną turi Martinenko. Ne, neturi gerą. Žiūrėk, ką sakyt, padaryk, Patrak. Ne, nepadaryk. Padaryk. Tada, ne. Nu, padaryk. Padaryk. Ir Patrakas pysinavo su viena akim trišiam apsisukant. Jo, blė, identiškai. Visiškai ne to tikėjimės, bet tikrai geras impriešinas. Sveiki, tai atėjau, žiūrėjau jūsų savaitės rifą, nu kalbėtume apie mane tenais negražiai, bet aš nenoriu pykistis. Aš irgi, aš turiu bendrą interesą, tai yra menas, ir aš norėčiau kažkokį bendrą kalbą rasti su jumis. Aš tai, nemanau, aš tai manau, kad labai piktai nereikia, nes jis kitoj sferai, jo, jis būtų komikas da pokui, bet jis kitoj sferai. Galim Sakalauską pasikviesti ir paklausti, kaip sekas alkoholiku būtų. Galim. Kiek jis, kiek... Kiek degtinės yra išgeras? Dabar trys klausimai, kokie ir baigtis tiesiog visas. Ne, nu ne jauk būtų. Blė, mes rodoka taip ir nepasikvietėm, eik tu nachui. Atsimenė, gi buvom suderinę viską. Antanas geriausias draugas, Antanas kažkaip sugebėjo per vieną skambutį geriausią draugą tapti. Gali vėl, šiaip senai skambinai, gali pakiskambinti. Į Turkiją išskrydo. Yra kam paskambinti, Natoškė, turi kam paskambinti. Paskambink Antanai Naujamiesčio šunžudžiai. Jo, skambink žmogą, kur žudinas. Sveiki, aš noriu, kaip jūs būt panašiai, nuo ko pradėti reikia. Jis pats nuodus gamina tai ir perkat iš kažkur. Bet aš žinau, kad jau apkalbėjot biškį, bet čia toks hobis biškį žmogaus. Ja, ja, čia psichikas. Nes tu turi pasiruošti tam, kad daryti. Gerai, dabar skambutis Naujamiesčio šunžudžiai. Jūs turit numerį? Mes išsiaiškinom. Mes įtariam. What? Bet sakė, da nėra atrastas tas žmogus. Kažkam skambina. Klauso. Sveiki gyvi. Jo, sveiki. Žiūrėkit, ar jūs esat Naujamiesčio šunų žudikas? Aš nesu Naujamiesčio šunų žudikas, aš nežudau šunų. Bet kodėl jūsų kolega sako, kad jūs atinat su negyvai šunimi į ofisą savo maiše? Ruošiamės Halloween epizodai. Čia praeitas filmavimas buvo užpraeitas. O tie žiūrki nuodai ant jūsų stalo nieko nereiškia? Čia irgi Halloween epizodas. Ai, tai viskas tada gerai. Jūs tikrai nesat... Ne, ten propsai buvo. Supratau, gerai, dėkui. Tada propsai. Visą gerą iki. Ne, aš nesu šunžudys. Aš nenoriu šitą bitą daryti realybę, nacho, pizdėtų. Bet čia normalu, ar ne, kad jie mane, pradžiui kita vis nebuvo, jie realiai padarė mane šunžudžiu. Jie man... Nu, tai turi nužudyti šunikas, jie aiškiai realiai padarė. Pavadinas, jie mane pavadino. Kitai dar žmonių kalbą išvers, reiškia pavadino tave šunžudyti. Jo, ne, nu, jie pasakė, nes iš tikrųjų... Jie pasakė labai daug teisingų faktų, gali suponuoti, kad aš esu žudykas. Jie pasakė, kad yra šunžudys kažkoksai naujamės, tai yra tūkstančių šunų žudės. Nuėmė šį šunų žudys. Su ūsais? Ne. Nu vėl tu, blėt, pradėti, na. Ir jie pradėjo vis sakyti, kad aš šunų žudys, tada Antanas sako, pasakyk į kamerą, kad tu nesi šunų žudys. Aš pasakiau. Tai viskas tada. Tada sako, padaryk palyginimui, pasakyk, kad tu esi šunų žudys. Taip, ale palyginimui, pažiūrėt, kad emocija kaip skiriasi. Ir aš pasakiau, kad aš esu šunžudys, ir tada jie pradės skaityti, kad aš įmanau šunžudys. Na, čia normalu. Tai paslydai. Senis, su kokiu klasioku pasipistum, jeigu reikia. Ką, aš pysiu motiną ar tėvą? Aš nesipysiu senį, bet jeigu reikia. Nu, gerai, bet jeigu reikia. Nu, su šitą pydaras. Tai paslydai. Kol mokyklai vaikai išmoko šitą kalėjimę sėdėjai. Ble, jo, realiai, jo. Jūsų praleidė tos. Aš paskutinį jo seriją praleidau, na. Aš pas Albanus akių testą dar jau to momentu, ble. Skaičiau, kiek pirštų žnugės. Jo, ir kurmi žudėjai. Jo. Žaidėm kurmiarus. Ble, jo, kurmiarus. O ką tu išsinešiai teigiamų dalykų iš kalėjimo? Ką tu išsinešiai? Jo, nu, išmokau su žmonėm bendrauti. Išmokau, ne, nu, supratau. Ne, bet, nu, bet koks dalykas, kai tu galvoji, nu, bet šitas pakeitė mane kažkaip. Sužinau, kaip nusikaltimus žiauriai gerai planuoti ir kaip daryti. Tai reiškia, nepagerino tau pabūt kalėjime. Tada kas dar, ką dar įsinešiau, kad... Ble, bet šiaip make sense, jeigu tu suleidi žmonės, kurie šiaip daro nusikaltimus į vieną vietą, jie tikės, kad jie nekalbės nusikaltimus ir žiūrėjai. Čia kaip
kad ir mus komikus uždaryti, ką mes kalbėsime apie komediją. Tai, nu, čia ir realiai buvo ten, tai aš galvoju, kad čia yra tas tipo ale kažkokia klišė ar dar kažkas stereotipas, kad tipo zona yra nusikaltėlių mokykla, bet ten tikrai ten tu sėdi ir jie visi šneka apie naujus dalykus, kuriuos darys kai išeis, na. Jo. Aš neįsivaizduoju, vienas balbanas buvo 10 metų gali sėdėti ir jis man pasakė, kaip išeis, kaip jis jumelyti, kaip apipizdins, na. Jis jau suplanavęs viską yra, blėt. Po 10 metų žmogui 10. Paimsiu ranką, pysiu stiklą ir imsiu viską ir bėgsiu. Čistai, va dabar įdomiausias apiplėšimas Lietuvoje, tiek išspragdino Maksimą ir išsivežė tiesiog bankomatą. Ai, čia bet toks amerikoniškas. Jo. Amerika jo. Dara. Marijampolį, net ne Vilnių. Marijampolį, ne? Man tai Marijampolį, jo. Bet sakė, ten pinigai sutepti su dažais. Jo, nieko nepanaudos, bet geras testas. Tai... Jo, eik tu nach. Ne, bet jeigu tu su dažais sutepti pinigai, nu, tai čia neapsimoka vokti. Jo, bet tu išmokai pamoką. Nu jo. tu gavai naudingą pamoką. Gavai pamoką. O negalėtų dažų nekaip išvalyti, jaučiu. Ne, nenusivalo jie. Nuo rankų nenusivalo porą. O tai kodėl vis dar Amerikui pizdino tos ATM-us, dėl ko išlupinėja? Jeigu ten tikrai irgi reiškia tas paskutinis. Tai jaučiu, nesuprendi, jeigu tu jaučiu nesugadini, ir turi ten reaktus ar kažką ir mokyti. Nu, yra kažkas, kas tau gali atidaryti. Tai yra kas tau gali. Ja. YouTube yra channelis, kur su benzo pjūklais atidarinėja ATM'us ir žiūri, kiek pinigų bus ten. Oiks, na. Apleistas ATM. Tiesiog pas YouTuberį nainė. Apleistas ATM. Bandom, kur apleistas ATM. Jo neišmontuoja, tiesiog palieka. A, čia seniai naudoja. Tiesiog senus sugedusius atidaro ir žiūri, kiek pinigų yra. Bet man atrodo, ten skemas jie patys įdada pinigus, nes ten dachuje pinigų randa. Nusikaltimo, jeigu tau reiktų. Jeigu, tarkim, reiktų įsivelti kriminalinį pasaulį, koks tu būtum, kokia tau būtų tavo? Ne, meluot aš nichuja nemokėčiau, tai rašyt istorijas nusikaltėliam, kad alibi būtų geras. Alibi būtų geras? Ja, šiaip ne, ten, kur nereikėtų interaktinti su kitais žmonėm. Nereiktų, kur interaktinti. Nes bleškai buvau, žinau, kad meluoja ir man reikėjo meluoti, tiesiog man pizdava, aš iškart išsiduodu. Lietu gal kokias, ne, viskas, ką tu gali nelegalus, tai nebent žvejot, kai jas nelegalia žuvis. Tu viskas. Bet su to, kur įmetė elektrį. Jo, tu brakonieris šiaip neblogas būtum. Turi veidą brakonieris. Aš visiškai nieko negaliu daryti. Esi pavogęs kažką gyvenime. Jo, šitą džempą. Aiksana. Galėjai geresnį džempą pavogti. Daugiausiai. Tik toks buvo. Iš mūsų keturių čia labiausiai nusikaltimus yra padaręs ir gali dabar pafleksinti. Aiksana. Čia trofėjus tavo, tu fleksinti. Kodėl pavogiai? Nepavogiau, tiesiog bankrutavo įmonė ir sako, imkit, ką nori. Ai, tai čia nevagysi. Ne, bet reiškia, kad reikia gražint, bet ne... Aš taip norėčiau, kad tu teisėjai būtum. Tu taip ir pažinum visas bylas, kad... Blet, jo, bet spiktas būtų teisėjas jaučiu. Ne, aš dachuja šnekėčiau tiesiog, kai būčiau teisėjai. Aš neleišiu šnekėti, aš negaliu patylėti. Jis būtų tas įlinksmas teisėjas. Aš tiesiog išnekėtų advokaciją, aš su plaktuku pyšiu, blėsų galvau. Pabaigsi po to, vis tiek mes niekur neįdom. Jis pertraukinėtų jaučiu. Jis advokatas pertraukinėtų. Net plaktuko net nėra Lietuvos teisinės sistemai. Turėčiau tą kribūną keyboard su garsais. Pultas. Lekas dar dabar ateitų su tais perukais, jaučiu kur ties. Aš norėjau būti advokatu kažkada. Ne? Jo. Nu, man taip patinka, aš kaip pripysęs būna, aš ginčyti žiauriai mėgstu. Aš tiesiog išgalvoju temą kažkokį ir, nu, man užpisa tiesiog sėdėti ir aš pradėjau, kai aš nekėtai, man ginčytis reikia. Tai... Lepas mus panebižiai toks vienas bičiukas buvo, kur tip... kodėl visi... Jo, gerai. Tu man pasakyk, kodėl, nes tai buvo. Čia karintas vėl žydis. Ja, žinėk. Ne, nu, buvo pas mane panebižiai draugelis, kur įsibuvo tarp mūsų kebrui. Ir jisai teisę studijavo iš mūsų vienintelis žmogus, kuris tiesiog universitėtė studijuoja. Ir mes sakė, oi, tu nuokai teisę, tai čia kūro advokatas būsi išsukinėjęs ir mes ten jau planus planavom, kaip jisai mūsų išsukinėjęs, tiesiog mūsų Better Call Saul bus. Ir jisai baigė teisę ir jisai dabar žaidžia Clash of Clans per telefoną emuliatorių. Tai jis per kompą pasijungia emuliatorių, kad pasėjai iPhone'as ir žaidžia Clash of Clans. Tiek teisininkų baigė mokslus, tiesiog eilės savo laukia, kol galės įsidarbinti kažkur. Jo, sunku sakė darbą, žiūri surasti. Taip. Nesveikai. Tai jo, žmonės nesiremkite mokslus, negalvokit, kad jeigu baigėt kažkokius mokslus, kad... Darykit podcastą visą. Darykit podcastą. Pacanski pokalbį. Pacanski pokalbį. Jūs žiūrėt, jums patikė. Geras, aš vakar jiem leidau, gal 2 valandas, tavis nebuvo Antanai, aš dar buvo atėjęs, po to grįžau. Aš jiem leidau pacanski pokalbį klipukus, nachui. Aš klipukai tai pohui, aš taip pat podcastą nesiguosiu. Man patinka tie rūsiškai, ten kas antras žodis yra rūsiškai. Aš an jų nepykstu, bet aš labai nemėgstu, kurie
nu, čia feikas, jie taip nekalba realiam gyvenime. Jo, ir man tas nepatinka. Jo, man atrodo, kad jie įdeda forsina žodžius. Jie kalba kaip vilniečiai ir įdeda tos zapacanai. Jie kalba kaip lietuviško serialo personažai. Duosiu pavyzdį. Tipo, jie kalba apie panas, apie paskėlusias panas. Sako, blėt, pizda, karočia, man užpisa tokias panas, aš tokia vieną čiuvyką žinojau. Kur tokia... Viena tokia šmaja. Ne, kur tokia zalabiličkį golačką. Jinai galvoja, kad nėra zalabiličkį golačką. Ir jim primės, ta zalabiličkį golačką, kažkada aš mačiau, blėt, su tokiu vapšė, nahui, parašą, nahui, su tokiu parašą. Niko, blėt, karočia, zalapali su to, karočia, parašą, zalapili. Zagnuli. Ir tada, karočia, paėkali na taravos. Primėti, jinai galvoja, ir vat, žodžiai, ir ten punchline'as, to viso klipo buvo toksai, jis toks, nustoja muziką groti, po jau pauzė bus punchline'as, ir jis toksai, nu ir karočia, koks moralas. Pana, kuri galvoja, kad jinai yra zalapilki golački, jinai zalapali taramozė su parašą. Ir va tai baigas. Va čia, kad, nu, tipo... Čia indų stand-upas, taip pas, kad esat girdėję, kurie varo indiškai, angliškai, bet tada punchline'ai indiškai būna. Nu, blėt, ten jo, jie labai daug rūkų. Tai, tipo, aš, jie bando kažkokią, nu, paimt kažką kitaip daryt, kaip visi, bet, nu, jeigu tu taip nešneki realybėj, aš nežinau. Manęs neįtikinu. Jo. Aš klausyčiau, jeigu iš tikrų žmonės, taip, nu, tipo, tas jaučiasi, gan natūraliai, žinai. Šiaip nuobodu, sorry. Bet čia, žinai, čia toks čia spektaklis, yeah. Spektaklį dar. Bet čia biški nuobodu, jeigu tokiom temom kalbėtų su paprastais žodžiais. Nu, tipo, o, aš... Žinai, atsipašau, Petriu, jie buvo Maybachą pasikvietę, čia populiariausia dabar ir dervės. Ir, tipo, jie šneka Maybachas normaliai kalba ir ten sėdi vis laik vienas šivakas, kur... Ne, nu, buvo tokių, vat, kur, nu, žinai, tokie, kur kanalina pas... Nu, tu nešnekit. Žiūrėk, aš gerbiu, kad tu darai kažką, aš visą laiką sakau štai, okei, daro tai yra noris, bet, nu, tu nešnekit, taip, kodėl tu turi dėti tos žodžius? Ir man patinka, kad net Maybachas, o Maybachas labai daug taip šneka, jis labai daug rusiškų žodžių naudoja ir jisai net nesuprato. Jisai kaip personažai. Ir žiūrėk, jisai net nesuprato, ką jie šneka. Ten sėdi vienas bičas ir ten buvo per visą podcastą buvo vienas bičas, kuris užmetinėto žodžių. Mes tą patį žinom. Ir tada Maybachas nesupranta ir tada yra kitas bičas, kuris aiškim. Verčia Maybachui, ką jisai pasakė, kuris ten sėdi, sako, o tai žiūrėk, karočia, o tu buvo tokių momentų na žiznė, kur... Jūs zalipalinai žiauriai. Ir man pasakos, ką nachui? Nu, zapirdina za balgadu. Ir tu sako, ką, aš nesupratau, ir tada kitas bičas verčiam, sako, nu čia zapirdina za balgadu, nu čia tipo, ar būna, kad atsikeli ir tingi. Jo. Jie daro spektaklį tiesiog. Kaip kokie žiedų valdovo kalba visi. Jo, tai man tas labai trukdo kažką žiūrėti klausyti. Kur, nu, tipo, ant kiek jėkingiau yra. Mes net dabar, kai buvom išvarę į Telšius, kai pasirodžiau, mes net pasėmėm iš jų vieną ir žiūrį naudo Jam pastovi dabar su Dimantu ir net Gabiu įsikabino irgi dabar šitą sako dalyką. Pasral. Okay. Kur, tipo, jis, tipo, vienas bičius sako, blėt, man su tais narkotikai, tai vapšė, karočia, za golovo, nafig, na peridu. Man, karočia, buvo tokia, ta din moment, kur aš, karočia, atsikeliu, su drugeliais nuvarom, na, nu, patusajam, blėt, padvygajam, ir, karočia, pisu ratą nachui, į pisu ratą, blėt, vieną, ir, karočia, jie pasral. Nekalba. Į pizą ratą ir apsišyka. Bet jisai pasakė. A, jie pasralo, reiškia. Apsišyk, šyk, tai reiškia rusiškai. Ir sako, nu, į pizą adin ratok, blėt, į ją pasral. Ir ant tiek, kiek ingiau yra, kai tu sakai, neapsišyku, o ją pasral. Ir vėliau, kai mes žvengėm ir tą klipuką aš suradu ten TikTok'e kažkur ir dabar pradėjau naudoti šitą irgi. Gabė, ketvirtą rytą, blėt, pas mani lovą atsipė. Bet aš metu paklausai, turiu su marozu, turiu su nusikaltį, nieks taip nekalba. Panaudok, labai prašau, panaudok, sakinį, ją pasral. Ją pasral? Nu, tai, gerai, panaudosiu. Sukurk istoriją. Ne, tai aš galiu realią istoriją pasakyti. Davai. Gabi, aš neseniai prieš porą dienų, kai grįžom iš tų telčių, grįžom pas mus į chatą Vilniuje, užmygom, ir pys, aš kūra gal ketvirtą rytą pabundu, žiūri, vaikšta kažkas, tulika, na, buvom šviesos užsigesino, Gabi grįžta, atsiguli lovą, aš Gabi pajudinau, sakau, kas buvo, ką tu ten darai, tam tulikė, taip ilgai, ir tokį mani suko, sako, jie pasral. Koras supiks ant manis gavė. Bet jie irgi šitas prilypo vėlė, kaip irgi tokiai atsukai manis, sako, jie pasral. Eik tu, na. Jo, tai dabar open mic irgi šitas eina, ten vakar ten kažkas užlipo, pažiūri, nulipo, toks, blė, pizdatas pasral, eik tu, na, ant sienas pasral. Man kaip ir sakalbi, kai užpisa, kai naudoju šitas, aš negaliu, na. O kaip yra valgyti šūdą? Valgyti šūdą, įdu, ėsti, kušai jau gavno. Kušai gavno. Ai, okay. Kušai gavno. Nu, tai jie, karočiai, jie sivodinė kušai gavno. Bet davai, pabandom rusiškai žodžiais pašnegė dabar biškį. Ne. Pažiūrėjom, kaip išėjai. Aš nemokiu.
aš ėjau ir pamačiau cirk. Cirk? Jo. O žiūrėt, tau nebūna tokia bairė, kad tu, karočio, tai idioš ir, nu, tu pasmatrėlo cirkas, kad, karočio, yra. Ir zagnulo. Ir tada toks galvoji, blėt, nu, pizda, ją padumaiš, va, o eta pirvoz. Jo. Nebūna tokia bairė? Blė, man būna taip, karočio, išeinu ir ja hačiu sabaką. Ta prasme, trahait sabaką. Ubyt sabaką. Ubyt sabaką. Na, tai Emilis. Хорошо. Ты наемся с киллером? Да. Пизда, нахуй. Короче, знаешь, то было так, man, dabar, tas yra, короче, антек я книга, короче, я посрал. Да. Бля, че писай гарей, нахуй. Анти, ждёт, да, бачи, доки, доку, сидси. Идомё? Ну. Поидомина, папа. Пара минучи, я. Я, с дви минутас, як, мажёв, нет, мажёв. Blė, jo. Na, tai sako, kad jie vaidina, nes aš žinau, kad aš gaukite rimtai. Aš tik pasakė, išgirdau, aš toks, kodėl šitie normalų žmonės sako šitos žodžius. Nu, man toks, nu, jie paprastai žmonės. Nes aš, kai Marozą įsivaizduoju, aš būna toks, nėra va šito to tokio. Bet Marozai, penšiai, jie labai retai naudoja tos rusicizmus, jie labiau lietuviškus žodžius naudoja. Aš kadangi nepažįstu vilniečių Marozų, tai aš įsivaizduoju, kad jie taip ir kalba. Bet tas irgi yra, aš gau, kad tikrai taip vat kalba. Ja, aš suprantu, gali būti nebent... Atsiprašau, ne vilniečių Marozų, vilniečių Bachūrų. No. Aš manau, kad nebent, jeigu tu dirbi, nu būna gal, žinai, servise dirbi ar panašiai, kur yra iš rusų kalbos likusi terminologija kažkokia. Bet jeigu nėra, tai kodėl tu naudot, nebent iš dainų, kur klauso iš muzikos, bet daugiau, nu, nieks neperkalba dabar tiek rusiškai. Nežinau, iš tikrųjų, neįsivizuoju, aš nesu, man žiauriai keisa, nes aš pažįstu 7 žmonės. Aš negaliu. Iš viso tiesiog. Šiaip, apskritai. Aš pažįstu 7 žmonės ir aš tiesiog, ir visi yra žiauriai keisi, ir visi yra charakteriai iš animacinių filmų. Ir aš negaliu pasakyti, kaip žmonės kalba. Jum nebūna, kad pradat pergyvent dėl kognityvinių gebėjimų savo smegenų, ne? O, jo, pastoji. Sukam, man pasturėjo metu buvo, aš pradu bijot, kad man mintis nebegimsta, jum nebūna. Kad, nu, tipo, tu negali tipo, normalios minties sugalvot vientisos, tu pradai išnekėt ir ne, man atrodo, aš būti durnelis, man pasdavai. Na, jo. Ir aš kaip būna lieki tipo viens ant vienos su žmogum, aš nežinau, ką daryti, jis buvo toks ir tu galvoji, ačiū geras, ir tu galvoji, suka. Ar jis iškirpka šitą pasiemą? Šitas, tipo, alkoholis, neprisižiūrėjimas savęs, tipo, neturėjimas kažkokių hobių ir socialiniai tinklai, belia kaip užmuša gebėjimą mąstyti ir, tipo, galvot kaip žmogus. Tu manai dėl šitų čia dalykų vis? O, manau, alkoholis belia kiek prisidėjo. Jeigu, ne, bet jeigu daug aš nebegeriu, nemažai laiko man vis dar būti tas pats. Tu pasral, na. Pasral na golovą. Tau nebūna pat reakai šitą, nes... Ne, man būna, kad užstringa žodis ir labai sunku atras žodį, bet dažniausiai čia būna, kaip brain fogą turi tą visišką... O, dėl ko taip yra? Sorry, Emilio, dėl ko taip yra? Brain fogai kodėl yra? Viena iš priežasčių ir čia ties simptomas buvo po COVID-o būna šitas dalykas. Ir čia tiesa, mes su Zimaičiu kalbėjom ir sakė, taip, kaip persirgo, ilgą laiką, taip pasako, aš atsisėdu dirbti, nieko nėra ir aš pavargstu po pusvalandžio kažką galvoti, nu, tas išsunkė belia kaip. Aš kažką sirgu COVID-u ir niekam nesakiu, užkirtinėjau vizu. Ir per išmė žudyti. Man žiauriai būdavo tas brain fogas nesveikas ir kvapo ir skonio nėra. Bet man jau yra pusantrų metų. Jo, ne, man irgi be COVID-u, ko užtenka, tai kofeino priklausomybė šitą daro, jeigu nesurgi. Gerai, aš neturiu šitą, bet social media gali būti, kad prisijau. Jo, tiktokas čia kaltas, žiūrėjau. Miegas, miegas, jeigu tu eini vėlai megoti, pavalgai prieš miegą. Aš žiauriai, ble, dabar Facebook'e padarė tokią funkciją, kur tipo video yra ir ten tokia video tokia pailgi. Nu čia reels, čia tiktokas, čia reelsai. Antanai, čia reels, čia yra tiktokas įbanas. Tas ne tiktokas, ble, per Facebook'ą man yra. Ilgas. Aš tiktokų nežiūri, man per Facebook'ą. Čia su Instagram'u, jie sakau, tai tiktoką žiūri, ne, čia reelsai, visiškai tas pats. Ble, bet Facebook'e kokiu dabar gerų video metą. Kokiu, duok pavyzdį gerą video. Nu gerai. Dabar nesinai mačiau, kaip šuo, tipo, jisai jau išsilipęs ir važiuoja ant tokio policijos. Jo, jis įvažiuoja ir išbėga Emilis už viešnį. Ir tiesiog suleidžia tam šunį. Tiesiog užbėga. Jisai šunžudys yra, ne? Taip. Nu, aš nežinau, čia tiesa sklanda tiesiog. Ne, aš myliu. Gandai, kad naujamestį yra tam žmogus. Aš labai myliu, nes aš norėčiau šunį turėti. Aš pats šuo norėčiau būti. Taip, bet man būna, kai atsiuoja sėdi ir bandai, nu, būna, žinai, ten, nu, vat, atsisėdi, neturi užduoties, bet tau tiesiog reikia parašyti kažką.
Ir aš taip, ką matau savo smegenysą, tai tiesiog ta lygų lauka, atrodo, taip, nieko nėra. O nėra, kad tu tiesiog esi labai žemo IQ parazitas? Gali būt. Parazitas. Gali būt. Aš pradu galvot kartais, kad, nu, taip, aš, žinai, kai, taip, tu kažkada sugebėjai save apipis, kad tu supranti kažką, ir tada, taip, ai, blėt, pasirodo, aš ne... Kai buvo, kai ten visi pasakojai, bet kiausia, blėt, čia gislekas, pusio komedijos čia, aš dar aš nieko nedarau. Sako. Sako. Būna tokį išsirinkti. Priduoda tau daug kredicijų ir tu patiki po to. Aš norėjau, kad delusional, jisai būtų, kad Antanai, sako. Man atrodo, biški subranda ateina šitas, kad iš pradžių gal tikėjom, bet paskui pradeda imposterio sindromas toks ateit, kad ble, jie čia biški man per daug duoda kreditų. Man, kaip papasakai, Amerikas būna, kur jeigu kurį kažkai kontent, dar ten tekstus ir aš ar dar kažką, jums nebūna, kad pradė galvot, kur onakui kažkam įdomu turi būt, ką aš čia nufipuvau. O ne, niekada. Ne? Šitaip gal ne. Oi, ne, Emilis turi dovaną, jam labai svarbu, nu, jam atrodo, kad visiems žmonėms yra labai svarbu, ką jis sako. Aš galiu, rodyti skardinę, kurią ištrauksiu dabar, ne? Jei tai yra kelna, pamok manęs į Arinsų man. Paleisk, Emilį. Tavo pagalbos. O, aš nagus kramtau. Kodėl tu nagus kramtai? Nežinau, įprotis. Blogas įprotis. Vis dar negaliu atsisakyti šito įpročio. Draskyti ar kramtyti nagus? Kiek tu įpročių turi šiuo metu, manai? Kiek suskaičiuotum? Plečiu, aš daug turiu įpročių. Pornografija, masturbavimas. Jis lekia gerai, žiūrėk, kol mes dar turim tave. Davai. Kada lipsi į sceną? Nežinau. Aš galvoju biškį apie tai, nes pasiturėjau metu vis turiu kažkokių įvykių su gyva publika ir visai cool. Gal gerai sekas, jo. Bet žinai, nu taip, gerai sekas, kai būna aplinka dar tinkama, kai tu vienas stovi. Žinai kaip galim tau ir... Ne, čia dabar, neįgalų žmogų. Davai, atstok dabar čia, tai dėjas karočių, davai paprikolą. Ja, pasralna. Ne, jeigu nori, galim dviesi užlipti. Ne. Tomo, jūs sudimo. Vysia galima, aš irgi. Čia minus. Man tiesiog reikia, manau, daugiau patirties, gal darysim su pavaišu kažkokių gyvų daugiau, nu, tipo... Ne, bet tu, Maika, nu, blėt, tiesiog reikia užlipti ir pamandyti ir viskas. Ne, bet, nu, yra tas užlipti ir pabandyti, bet yra jau, kai tu su publika biški jaukiau jauties, tai aš manau, kad tas pasikečia pato su laiku. Ar taip pat tau dabar, kai lipi, yra tas pats, kai lipdavai seniau? O jo. A ne? Yeah. Okay. Kas tipo... Kai ant scenos lipi. Jauties taip pat, ar tiesiog baimė, ar kas čia? Šiaip? Jauties. A ne? Blėt, aš tai dabar vėl, karočia, va dabar buvau prieš tai apmažinęs open mic'ų lipimą. Tiesiog nulipimą. Čia viskas yra taip paprasta, nacho, yeah. Su tuo, ant kiek tu gerai jauties ant scenos, kuo daugiau lipi, to geriau jauties. Yeah. Ir viskas taip paprasta. Yeah. Aš prieš tai buvau apstabdęs open mic'us, man ir anxiety būdavo. Dabar aš jau, čia dabar lipsiu, gal man atrodo, penktai šilės open mic'ą, dabar visus absoliučiai užsirašiau. Mm. Dabar į priekį turiu įsirašęs, gal penkis, nacho. Ir dabar lipu vėl jau pagautą flow. Arba man pasirodymas normalus tūra, arba open mic'as tūra, tas. Dabar lipiu ir... Žinai, plus, kai aš pasirodo dabar ten arba kažkai laidos filmavime ar dar kažkai, aš dėmesį sukoncentruoju kitur ir tada tu truputį ignoruoji, žinai, plus tu gali atsispirti nuo kažko. Kai tu stovi vienas, tu vienas tada. Bet tai su žmonėm atsispirti nuo žmonių gali. Žinai, kas man pats keičiausias dalykas, jeigu aš neturėčiau rankai mikrofono, man visiškai kitai vakar seitusi. Aš taip pat tiesiog kalbėčiau su žmonėm, bet kadangi yra mikrofonas, aš jaučiu kažkokį atstumą. Tarp, nu jo, bet tu gali kaip reikia džervėjai stati. Earpiece tiesiog turėtų. Bet jo, palauk, pagal. Tu turi pinigų, gali Earpiece'o nusipirkti ir būti Earpiece komikas. Achui. Ir va taip, rankas vaisos turėsi. Tu vis duok, Antanai, užkipi ant sienos ir toksai, hei! Tau laisvos rankos, tu gali rodyti. Taip galėjai daryti. Ho! Jo. Bet aš galvoju, ir jie skirtumą. Bet turėsi taip, tai sveiki, mėly draugai, taip turėsi taip. Ne, daryk teito, daryk šitą teito. Kas yra? Daryk šitą teito. Čia iš Naruto yra, kur tu, iš Naruto, kur tu sudėlioji. Andrew Tate, kai rentina, jisai va šitį padaro. Jis nendžiūtų pisa. Ne, žinot, kas jis, ai, ne, čia garsas, kad per kolonėlės eina. Jo. Aš esu sakęs, kai lipi ant scenos jausmas yra, kai kažkas tavo balsu ant viršaus šneka. Tiesiog... Antanai, tu žiauri keistai atrodysi, tu atrodysi kaip autistas. Bet tu davai įsidėk į ausį ir pysą mažiuką ir tada dar ant viršaus noise canceling ausinė susidėk. Ir čia užlipsiu su žolėpėvės ausinėm ant sienos ir tada stand up. Ble, gal tada ir jau. Bet tu žiauri garsiai išnekėsi, nes tu, nu, supranti. Žinai, kada po kiekvieną bairį, kur pasakysi kažką, sakau, ką? Negi. Labai sunkus prasmurkas gaunas. Ką?
Aš šaušinėm. Tiesiog šnekiek net nedėsit. Trečias panšlainas yra. Bet tu žinai, kiek jis garsiai bairis pasakos. Na ir karodžia. Ateina mačiūtė, ateina. Žiūrėk, jim yra taip, kad jūs kaip pasakot bairis, jim atrodo, kad ne jūs sakot bairis, bet kažkoks kitas žmogus. Personažas. Man seniau tai būdavo, kai tau Mark Normandą širėdavo. Dabar jau nevėra. Šiaip, arba jeigu vis tos pačius sakai, būna, kad tu pasakoji, bet mintysia iš vis kitur esi. Fiziškai šneki, bet mintysia tu galvoji, ką valgysi grįžęs. Ai, čia aš tai negalvoju. Ne, tai man, nėra taip buvo. Bet labai skrandis. Skrandis. Valgo. Čia pavyzdys buvo, bet. labai. Jum būna taip, kai autobuse važiuoji, jis pastovi galvoji, ką valgyti. Taip nepasitūrinčias. Taip nepasitūrinčias. Jisai pasakoja bairis ir ranką taip ištiesia. Jum būna, kad podcast'e sėdė. O, turim gaidį. Na, ką čia prisipylė iki galo? Iškent kitus bleimina, tu spys. Čia kaip su padūkais, jis kūra pasiemė į sautiris padūkus. Visi purvini limpai, man pysa proto, kad aš prigeriuju padūkais, neišplovau ir pasi ant stalo padėjau. Ai, nesitneškiai. Tai tiesiog per triukėlę padaryti ir nuvalyti čia šitą. Rašinėjom reklamą, kaip tu mūsų reklamos, kaip darbo etika mūsų reklamų rašinėjimo. Puikiai. Normaliai? Taip. Įdedam pastangų? Jo, aš duočiau jums visus pinigus, kur turiu. Oi, savo, mes galim, tai gali duoti, mes pareklamuosim tave, iki slekai per... 12 eurų turi. Jo, o tave reikia pašaudoti. Prieš šitoje gyvenimo. Gerai, ir dabar čia kisleko reklamą, davai. Jo, jo, man tas kislekas, remkit man tą kisleką. Taip, man tas kislekas. Jo, davai pareklamuojam kisleką. Kislekas! Antony! Antony! Reikia kažkokiu tai... Jo, kelių! Ei, skamykit vieninteliam Antanui Kislekui! Antanui Kislekui, rusas, alkoholikas, komikas, Antanui Kislek! Antanas Kislekus! Antanas Kislekas, aš turėčiau, kad tai jūs paaiškė! Čia yra priežastys, dėl ko dažniausiai trumpesni podcastai būna, nes neišbūna nieks ilgiau. Tiesiog labai šalta laukėti, aš vidui sėdžiu dar ir tai. Ne, nu, kislegas maldėts yra. Turi ką pareklamuoti, kislegai. Jau reklamavom PVS, eikit, pažiūrėkit PVS. Ne, nelabai, na, aš neturiu jokių. Jeigu jums reikia tiesiog kažkokį bairį ar tekstų ir turit pinigų, tiesiog parašykit man. Jo. Jo, jo. Norėtum, kokiai kompanijai ir Lietuvoje labiausiai norėtum dirbti? Aš nežinau, man tiesiog patinka, man visai patiko, ką darė Antanas, nu, tipo, kai aš jam dirbau, nes tu tiesiog rašai bairių daug ir tu gauni babkes už tai. Tai... Jeigu kolas nėra, su ko dar eina? Sprite. Ginger ale. Gerai, su kokia žvaigždė labiausiai norėtum dirbti, kuriam rašyti ar panašiai, yra tokių... Blek, aš jau norėčiau, aš labai arti buvau šitam... Orlauskui? Ne, rokas, iliuzionistas. Aš norėjau, man atrodo būtų visai zaibys, jeigu kada nors gaučiau galimybę, tipo, padaryti visą, nu, padėti šou parašyti visą iliuziją, man atrodo čia. Bet... Aš jau norėčiau netgi, aš sakiau, ten kokius mamo apdovanojimus, kito, tą grand kokį scenarių duotų parašyti, nes žiūrėjau, dabar tech top apdovanojimai buvo, blek, koks šūdas. Jūs turėtumėt ne tik, kad atleisėm pakart visus scenaristus ir kas darė jums su jumis tą laidą. Mama nori, mama. Nu, kažką tokio, jo. Man atrodo, kai darė Kadlerį su Stonkum, gana gerai gavosi ir, nu, manau, čia geras pavyzdys, kas būna, kai duodi komikam. Tai, manau, nebūtų blogai, jeigu ir prisidėtų jaunesni komediją suprendantys žmonės. Aš jau nesuprasdu, dėl ko mama vadinas. Aš galvoju, kad realiai mamos apdovanojimai. Nes čia muzikos apdovanojimai, muzikos apdovanojimai. Aš galvoju, kodėl, na. Ne, mes galvoju, kad mamos apdovanoja kažkieno mamą iš jų. Kaip tu galvoji? Nes galvoju, kad apdovanoja mama, tiesiog mano geriausias mamos rinkimai. Žiūrėjau, kodėl čia mamantavas, kodėl čia mamantavas. Taip patinka tas tavo naivumas, plema, nu, bet tu vis tiek esi tas žmogus, kuris tiesiog galvoja. Bet aš netgi jis toks durinas, negali būti. Ne, bet aš pagalvoju. Aš darau bitą. Ne, tikrai. Nedaryk bitą, nachui. Būk savim, tai gali būti savim. Gerai būti savim. Ei, aš protingesnis už jus. Mano didelis IQ. Nes savim būk, ne jasaičiu. Aš turiu daugiau follower, aš turiu daugiau sekėjų, aš turiu daugiau subscriberių. Eikit jūs, nacho, aš Emilis Jakubas. Eikit, žiūrėkit mano solo. 11 mėnesį, 17 dieną Klaipėda, 11 mėnesį, 24 dieną Panevėžys, 11 mėnesį, 25 dieną Vilnius ir dar gruodį Dachuje bus pasirodymų. Ateikit, pažiūrėkit, vienas geriausių komikų Lietuvoje. Jei gali, Žerveisos gali ir tu. Nepasiduok.
Nes jis šūdas? Jisai šūdas? Ok, įvaidink, kodėl šūdas. Ne, ne, aš jokau, džervys smaldės irgi, bet man anglai nepatinka. Taip greit pasiduodi pitą. Man anglai nepatinka. O ponas Bynas? Ponas Bynas, man vienas mėgstamės komikų. Tu bandėjai daryti savo versiją ponas Klynas. Ai, jo, mes turėjom poną Klyną, šiaip geras bitas buvo. Mm. Ponas Klynas? Geras. Jau šiai 4 valandas nupilnavęs į 25 minučių epizodų sukarbės, bet ne, nepaleidžia. Ne. Nes tada dar, kai darydavom bitus ir kai gerai eidavo, atsimeni, tai pirmi epizodai. Bet mes čia nedarėm poną Klyną. Ne, podcast'į nedarėjai poną Klyną. Ne, darėmgi podcast'į. Kas esu pažinink žiūrovus su ponu Klyną? Darėm įrakį podcast'į. Gerai, primink. Ne viskas gerai, Emilė. Kas yra ponas Klynas? Ponas Klynas kaip parkė. Nereik žudyti šunų tiesiog. Kažkas parkė, kad parkė sėdė tu bibis rėčias, kažkas ant tokio būdavo, man rodo. Oi, geras bitas. Labai gerai jo introductionas, labai geras. Bet skur, aš tikrai yra epizodė šitas ir gerai žmonėm net patiko rašė. Yra. Yra pono Klyno fanų, ar nori matyti pono Klyno fanų? Labai urbanistinė, labai nišinė mūsų auditorija. Yra pono Klyno fanų. Yra eis merčas su pono Klynu. Šiaip geras merčas ponas Klynu. Kelnes ir čia. Ne, mums reiktų merčio. Jo, mums reikia merčio. Įmanoma ant kalėdų būtų spėjus. Aš dabar skambinu. Darom gisleko veidą visų rankysą mėgstynę. Wow. Aš galvoju daryti merčą, rifo, savaitės rifo merčą. Kieno daiktų galėsiu mano daryti? Veidas. Tavo veidas. Ir bus mano veidas. Gerai. Emilis Jokubas ir kiti. Gerai. Jeigu gerai parduos, mums svarbiausia, kad dalintas. Ja, ką, čia irgi bitas, kad aš pasikėlęs, aš nepasikėlęs. Emilis, palat, čia bitas, kad tu esi pasikėlęs. Čia bitas, ja. Šiaip nesi pasikėlęs. Ne. Emilis pasako faktą, kai jis ne, tiesai sako, čia bitas. Jie, tu meluoji, tu meluoji tiesiog. Ne, jisai pasako bitas, tada, kai galvoja, kad žmonės supiks ant jo. Čia, gali, aš žinau žunis, čia bitas. Bet realiai jis leidžia žunis. Šiaip čia labai taiklas yra. Čia labai taiklas yra. Šiaip, žinai, kad žmogus nepasikėlęs, kai jis pats tai sako. Kaip ir kai žmonės sako, šiaip aš nesu blogas žmogus, aš visai geras žmogus, tada žinai, kad geras žmogus tikrai. Kuo daugiau pats kartuoju, tuo labiau tiesa. Ne, aš irgi parvakraujas, aš irgi parvakraujas. Tu bandai dabar nužeminti savo? Jo, aš irgi parvakraujas. Ok, tu turi pasakyti labai liūdnai. Aš to vėliai maksimai. Pasakyk labai liūdnai, kiek tu turi followerį. 9 tik tokio. Jau 9, ai, bet tik tokio, nakui tai ne. Varbalius sekėjus skaičiu. 5-2K YouTube'į. Pem kablis, pem su pusė K Instagram'e. Prečia daug. Ir 2 draugų Facebook'e. Bet čia labai ir 10 kontribi. O ką padarysi, kad turėtum tiek, kiek Rolandas Mackevičius? O, čia vardin numerį reikia šitam dalykui. Nežinau, tu po to gaunis, negalėsi pem štukų vardin numerį turėti. Ne, nežinau, ne, man tiek daug nereikia, aš dabar jau noriu daug. Tiek tau reikia maždaug tada? Tiek, kiek dabar turiu, viskas. Niekas nebe follow. Ne, durnas. Sėkit, prašau, šakau, čia bitas, blėt. Aš kurą nei aš keliuosi, nei aš dar daug turiu palyginti su kitais. Aš tiesiog noriu būti, aš noriu bairį pasakyti. Aš noriu pasakyti bairį, kuris polatiškas. Emilis, žmonės nori susipažinti su tim, kaip tavo diena atrodo? Man diena nieko įspūdinga. Liūdna žmogeliuka diena. Ei. Suka, dėl to tai daitas personažas, nachui, nes net papasako kažką. Labai nabodis. Papasako, Emilis, ką veikia šiaip gyvenime. Atsikeliu ryte. Bet norėjau pasakyti, kad tu esi geriausias... Už pinigus nusiperkamas komikas. Negeriausiai. Ne. Nu, ble, bet kas geriau dabar? Ne, nu, kas geriau už tai varo dabar? Bet atrodo, visi su ligmo vis tiek daug nu, mažas modas yra. Šiaip, žinai, ką pagalvojai, komunė, ne, atrodo, nu, ble, jau, tipo, išsisėmė, atrodo, jau senas dalykas, bet kaip pagalvojai, bet kaip pagalvojai, jie vis dar skerdžia žiauriai. Grimalis, ar... Gerėjo. Vienai gerai varo, Vanilla irgi yra žiauri nišinis, žiauri geras komikas. Henris vis jie dar... Dirba, jie dirba nemažai. Ir tai pagalvojai, jie, ble, vis dar ant top yra. Jie tiesiog nesireklamuoja. Ne, viskas gerai. Jie žiauri geri yra. Grimalis nes vaikai skerdžia. Pizda, Grimalis irgi, nu nahui. Matai, čia susiję, pradėtų auginėt plaukai biškį, čia gali būti susiję. O jam pradėjo sistemą veikti pagaliau. Aš nežinau, kas jam pradėjo veikti, bet sakė, tu auginė, aš nepastebėjau, bet... Šiaip, pagal viską, jeigu Grimalis pradėjo naudoti tas priemonės ir taip toliau, ten tik tais kažkur po metų pradeda tau auginėti. Tai čia logiškai yra, kad jam pradėjo plaukai tau auginėti. Manau, tas duoda jam biškį. Pastikėjimą gal duoda, nežinau, na. Jo. Bet čia kačelė. Ne viskas perės, tai jis turi dėl ko stand-upin dabar. Man keista, kad Grimalis eina kačelė ir pas jį nėra dar to aukšto pastikėjimo tokio. Jo. Nes tu suka tiek laiko leidi tavo kūnas tada kaip greikų dievo ir tu nekėti savęs. Mes su patarakui einam į kačelį ir pas patarakui pasitikėjimą. Po dviejų treniruočių jis galvoja, nujungs nakui statelį žmogų. Jis išeina į tą 15-metį vaiką, žiūri toks blėt, kaip aš ten užbykiau. Aš tai per pusę perkvešiu kaip telefono knygą nakui. Pasitikėjimas ant akių man auga, nes dar prieš porą savaičių jisai į savo raumenis pažiūrėdavo tiesiog persininkėbo kabinui, kai aplink žmonių nebūdavo. Bet užvakar mes buvom kačelį. Dabar jis jau duš
dušę, prausės visais nogų pimpalų, vaikščia. Bet už vakar mes buvom kačelkį ir tiesiog salį prie visų žmonių, tiesiog prie tų veidrodžių, kur hantelį yra, tiesiog prie aplink žmonės sportuoja ir tiesiog toksai priesta savo maikę ir toksai savo rankovę pakėlė ir toksai, oik tu nahui. Bet jau per daug, ne? Tai jau rūpinas, kad per daug išsipūtė. Sako, ne, jau viskas. Nebenatūraliai. Girmanis, atrodo, kuo daugiau eina į džimą, jis tuo labiau nemėgsta savęs. Gal tau nereikia eiti į džimą? Jo, bleibė, pas patraką, tai jau... Ne, jau man, aš nesu, jūs patys žinot, girdėt savoką mano pavardės. Mes patrakai nesutvertę esam taip atrodyt, kaip aš dabar atrodo. Kam jūs esat sutvertį, pavyzdžiui? Rinkti vyšnes. Nežinau, aš... Išiminėti iš obalių sėklas tiesiog. Ir tos odelė būna tokia nulumpšis incėtų. Pasiekti aukščiausią vaisių mediją. Pagal pelę. Ir paduot alfa patinui. Pas mus dvare pelės įsivysė. Išleiskit pataraką. Mano prosėlis taip gerai pelės rinkdavo į tūnauką. Tai jo, tai... Gerai, čia ir baigiam. Gerai, ačiū labai, kad žiūrėjo savaitės. Padėkui. Ajo, palakontribi. Ačiū, kad pasigadėt labai, ačiū, kad žiūrit ir pareklamokit viską, ką turit. Jo, sėkite Antoną Kisliak. Antonas Kisliak. Facebook'e. Aš noriu dar pasakyti, mano pavardė nėra linksniuojama, tai tiesiog Kisliak yra. Nėra jokių as, is, us, as ir panašiai. Kisliak. Jo. Kisliak. Kaip iš kreatijos būtų. Okay. Ir dar sėkit mūsų kontribi visi, nes dabar dachuje išleisim turnio, esam prifilmavę. Dabar pa šito irgi išeis iš karto dar vienas naujas epizodas kontribi turim paruošę. Jo, išpilvį kaip nuodijos šutėjimis. Vieną kartą. Ir jo, tai jo, sėkit kontribi daug gerą turnio. Ir zaibys jo savaitės rifas. Savaitės rifas! Savaitės rifas! Pasakyk, savaitės rifas. Savaitės rifas.